Atsiuntė kažkokį bybrytę ir vakare jau nebegalėjau pažiūrėti, Ane. Dar bryte pažiūrėjau, vakare dar gulėjai ir dar... Blė, norėjau kebrai parodėm, blėt, bybį. Važiuojam. Va, ir nekrauna, nu. Ir nekrauna to bybį, viskas. O čia, buvo, čia gal tik fotkelė. Užblokavo. Nu ne, buvo vidosas aštuoni. Sen, jeigu kažkas... Čia pažįstam... Kažkas jėkingai bybį į burną įsidėjo, nereiškia, kad čia video ir... Na. Tiesiog gal... Ryte buvo video. Nu labą dieną. Nu labą dieną. Nu labą dieną, kokie gražus vyrai pasipuošė. Aš gal pradėsiu podcastą nuo to dalyko, kad mes pradėjom 2019 metais. 2019 metų spalio pirmą dieną. 2019 spalio 10 dieną, atsimenu gerai, skambino 15 min žurnalistė, bet jau to rimta, žinai, gal net iš kokios pramogos skilčių ir panašiai. Ne, nesistantukį. Ne, ir jinai klausė. Bet dėl skirybų skambino. Ne. Apie dėl podcast'o mūsų. Ai. Mačiau internete įdėjot video ten kažkokį. Tai kiek čia jūs dabar planuojat? Nu, sakau, nežinau, planuojam, tai dabar leisim. Nu, tai 10 video, 5, nesakau, 10 metų. Rimtai tavęs klausinė. Jo, 10 metų, sakau, mažiausiai, nu 10. Ir jos ta reakcija buvo... Seniukai! Už tave! Už tave, gražuolė, už tą visą motivaciją, kurią mums... Aš galiu pasakyti, aš ir dabar krinkštelčiau, jeigu jūs sakytumėt, kad 10 metų. Jau 3 praėjo mantelį. Jau trys, mes jau trečio kurso sesijoje esame. Mano buvo tikslas 3 metus šitą išlaikyti. Ir lygiai toks pat. Paskalų pasidengti. Išlaikyti 3 metus. Dar 3 metus. Ne, kad jeigu pabaigtumėm šį sezoną, jau būtų akvėjai. Tau tinka. Jeigu nesusipiktumėm, tai neįsibarstytumėm. Pažiūrėk, jau mus kaip blėt, kiek jau per pasutinis 10 podcastų, gal antras, kur tik mes visi trys. Mm-hmm. Jau prasideda, blėt, babkių vienas uždirba, jau keliaut pradėjęs, sparnus pakėlė, išlysta, išvažiavo, žinai. Jau pohon visko pasidarė. Kits, blėt, vėl jam, vėl kažkas. Kandalistas išeina. Aš, blėt, su lygom nesusitvarkau, tai iššipuliuoju. Alkoholizmas, blėt, tai tas. Alkoholizmas. Cholesterolis. Visas kitas bėdas. Viskas jau. Viskas, nieks nėra amžino. Šimtasis yra tari, žiūrėkai, kaip būna, vat, kaip žmogaus amžius eina į viršų ir vat, iki 3-5 metų kiam kažkur ir paskui abačiu. Tai manau, pas mus iki 100 buvo ir nuo šiandien tik į dugną varysim dabar. Ja, įskaitant. Dar turi būti vidurio amžiaus krizė, kur eisim į dugną ir po to pikas atsiai į viršų. Raudonas Ferraris atsiras, Jo, atsiras kažkokių mergų šoks už nugaro, žinai, toks prasidė kabareto stilių pradėsim daryti podcast'ą. Draugių atsivest, Ką tos draugės su štangom visus, ką? Visos susikštekai. Ta prasme, aš su Davilės draugiam net nežinočiau, ką veikti. Žinai, kur tai gal aiškiai negerėt, blėt. Kreatina gal. Jeigu sixpacks šviečiu iš pabliuzės. Jo, iš pabliuzės. Arba baigsim senį po 2 podcast'ų, nes Lietuvos radio ir televizijos komisija sugalvos, kad mes esam pavojingi nepilnamečiam. Jau sugalvojo, jau blokuoja. Aš nežinau, čia mūsų podcast'as ar vlogas dabar yra? Vlogas. Mes vlogerės. Lietuviškai vlogas tikriausiai. Vlogeriai. Lietuvių kalbos žodinė vlogeriai. Ten aš rašys vloger Instagram, nes nu, čia tiksliausiai pasakai, o dabar buvo entrepreneur. Buvau komedijan. Jūs prisirašėte ten a father, a husband, aš tiesiog komedijan. Daug neturi kreditų. Prancūziškai, komedijan. Žinai, kai kiti rašo vėliavėlis, kur tai po kurios šalys buvo, aš surašys filmus, kurios mačiau tiesiog. Ir serialus. Žinai, kur aš Game of Thrones, Breaking Bad. Two times. Jo, what we do in the shadows, 2 seasons. Trečias jau nebeįdomu. Dexterė, 2 epizodai. Kur valgiu aš pradėsiu. Jo, viską pradėti. Maistus. Žinai, ten yra tie simboliukai. Dėsiu sušius seniai, vištos šlaunelės. Krabą valgiau. Krabą. Hamburgerį valgiau. Matėt gal, kur buvo įkėlęs fanų nuotraukas tokias į Instagram stories. Tai vienas iš tų fanų irgi buvo užsidėjęs. Parašo norėtų irgi. Jo. Kur buvo užsidėjęs irgi vėliavėlės, kuriuose šalyse yra buvęs. Galiu pavardinti. Yra visos yra arba kryžius paguldytas, arba...
Ne, realiai. Lietuva, Latvija, Estija, aha. Danija, Švedija, Norvegija, Didžioji Suomija. Britanija. Suomija. Rusija. Baltarusija, Ukraina. Ir Rusija, man atrodo. Ir Ukraina, ne. Ir Lenkija. Va, 10 šalių. Jis, šiaip atrodo, jis karščia nemėgst. Jam paplūdimiai. Jis ten, jam neįdomu. Jis labiau haikins. Vikingas. Jis vikingas yra. Yeah. Vik... Man patinka, kai mergas išsideda, kur 12 šalių buvusias. Ir jau pizdašio 12. Ir pavyzdžiui, koks pas Dubajas. Dubajas. Užsimetus arabų dvi šalis kokias, tada Italija būtinai bus. Yeah. Kaimynė, man tas kaimynė. Lietuvos vėliava irgi reikia. Per viduriuką. Nes buvau Lietuvoje vis tiek. Lietuvė esu. Jo, tai aš suprantu, Mikaitį va tokį, kiek 100 kiam valstybė aplankysi, kur tiesiog visas dedi, žinai, jau lengviau būtų tiesiog visas sudėti ir pratrinti kokį 10-15. Man atrodo, buvo kažkurio metu trendas įimti pasaulio žemėlapį ir kurioje šalyje esi buvęs, visa ta šalis nusispalvina raudonai. Tai jeigu Rusijoje esi buvęs, tai skaityk jau pusę pasaulyje esi apkeliavęs, bet dauguma žmonių žymėjo tą šalis, kur tiesiog persėda oro uoste. Nu, tarkim, Singapūro oro uoste persėdi skrisdamas į teilą. Singapūrė, Indonezijoje jau esu buvęs. Yeah, yeah. Bet čia pats keiščiausias flex. O kiek tu šalių buvęs? Yeah. Su oro uostais ar be? Su. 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 240. Kaip durnių lošiam. Su dvojkiam, trojkiam. Na šeškiu, ar na šeškiu imam. Tai na šeškiu, nu su dvojkiam. Su praleidinėjimais ar be? Su perleidimu. Su perleidimu. Taip, su, paž, kaip, su pažvanginimais. Su pažvanginimais. Pablizginimais. Tai va, Stonku, tu buvai gerą hipotetinį sugalvojus tipo, apie mūsų. Jo, aš buvau sugalvojęs hipotetinį. Įsivaizduokit, kad esam yra paraleli visata. Ne. Nu? Aš man šampanus tiesiog. Yra paraleli visata, kurioje esam mes, bet jinai dėliojasi visiškai vienodai iki, to, iki 19 metų spalio pirmos dienos, kai mes nufilmavom pirmą podcast. Realiai, iki, paskaičiu taip, iki 19 metų Birželio, kur mes sugalvojom daryti. Aš sakyčiau dar kitaip. Iki 19 metų, spalio pirmos dienos, kai mes su Rolka surinkinėjom šitą stalą ir toj paraleliai visatai, tu nebeatvariai, nes nu, kažką sugalvoji, kad užtingėjai arba gal... O, bet jūs toliau dviesi filmavote? Ne, mes ne, ja. Tai žiūrim, kur nueisim. Ir mes, nu, tiesiog podcastą nėra A. ir nuo tos dienos mes nedarom ir kaip būtų susiklosti mūsų karjerą iki šios dienos. 99 Kad aš būčiau taksistas. Jo, jo. Nes ir vedėjo jau, nebebūtų vedėjas jau, karočiu. Ne, prisda, senė. Nes ta prasė, ne, kaip žiūrėk. Jau taksistai. Telike aš nebeuždirbu. Nu, tipo, neuždirbu tiksliau. Telike. Ir renginius manęs nebeimtų. Ir, nu, kas belieka tada? Viskas. Einu lengviausią darbą, kur moku bendrauti su žmonėm, man patinka vairuoti. Nėra lengviausias darbas. Ne. Tai žmonės labai... Ne, lengviausias darbas man jisai būtų. Kur mokėtų. Nes mėgstu vairuoti. Ir mėgstu žmonėm bazarinti. Taip, žinai, pažįstu Vilnių, kadangi... Bet kai apsas išmestų, jūsų vairuotojas atvyko, būtų numeriai the one vis tiek. Taip. Porsche. Žalia Porsche. Labai dieną. Aš bent jau nenumetinėčiau žmonėm. Aš dabar čia važiavau su taksu, norėjau įsikviesti taksą, numeta taksas, atmeta, kažkaip naujas trendas. Man labai nepatiko šitas taksas. Labai. Tai aš būčiau tas, kuris, jeigu mane iškvietė, aš per visą Lietuvą galėčiau pravažiuoti, va, kitą šalį, pas žmogų, pasiimčiau, pasodinčiau, pakalbinčiau kažką ir parveščiau. Kurį. Aš tai jaučiu, man karjera būtų susiklošius labai gerai, nes būčiau neįsivėlęs į nei vieną skandalą. Būčiau... Šiaip jo, šiaip tu daug geriau gyventumės. jo, tikrai geriau gyventumės. Žymiai ramiau. Nei celofano skandalas būtų įvykęs. No, nei kurierių skandalas. Nei kurierių skandalas. Nei prigėrės nebūtum. Jo, būčiau, ne, bet būtum jau būčiau čia... vežomas, žinai. Ne, nieks nebūtų tekę pačiam vairuoti. Būtų neišlindinat. Žinai kaip... Aš būčiau neišlindęs. Kas jau toks? Čia stonkas. Būčiau neišlindęs iš juodo autobusiuko jaučiu. Dabar šiuo metu kiek yra valandų, kai mes filmuojam? 15 valandų 18 minučių, trečiadienis, vasario trečia ketvirtadienis. Seni, Klaipėdai spektaklis tikrai, mes dabar ties kryškalniu.
Jau važiuojam. Su Šaru. Važiuojam su kažkuo. Ar tai su Šaru, ar dar su kokiais aktoriais. Bet Tuomas. Važiuojam vaidinti. Jo, vaidinti spektaklį. Turiu dviratį vaidinu, turiu kokį nors laidą lanką, matomai. Nu, tokia, žinai, nebloga pozicija. Ir kažką LRT generalinis, kažkas toks domplė. Ne, aš gal kažką LRT dirbčiau, blėt, su kažkokia jauki. Bet žinau, kad būtų, žinai, kas... Kita alga būtų. Žinai, kas būtų. Euroviziją vežti, būtų, vietoj Masalskio. Širdies stimuliatorius būtų įstatytas jau. Ne. Nes, va, nes tada šuntavimas būtų jau buvęs atliktas vienas. Gal, sakyčiau, gal veidas ne tokios spalvos būtų, nosis biški mėlynesnė, gal... O kaip tu, ne, ta, kaip tu blaivybę, pavyzdžiui? Rankos biški labiau drebėtų. Palauk, tu geri šampi ar ne? Ne, ne. Ne, čia dėl vaizdų laikėliam. O kaip tu blaivybę, zaibys šiaip? Kaip ten? Kaip toj kitoj pusėj, blėt? Ką jūs ten veikia? Ką jūs veikia tenai, pavyzdžiui? Kaip, man dabar, blėt, kaip su šiaurės koriečiu šneki, o jūs valgot, sportuojate, ne, bet ir viskas. Ja. Ir daugiau nieko jaučia. O kaip galvoji? Kažkiu... Atsipalaiduoji taip. Nu, ne atsipalaiduoji, nu, tai nėra atsipalaidavimui, tai tiesiog... Nes aš dabar atsipalaidavęs, o tu stempęs. Ne, aš neįstempęs. Kaip nes ten? Tu šampaną išgėri, tau rūminis atpalaidavo. O turiu pasakyti, kad niekad gyvenime negalvojau, niekada negalvojau, kad būsiu tas senis. Kad taip arti savižudybės būti. Ne, niekad gyvenime negalvojau, kad būsiu tas senis, kuris per balius prieis ir pasakos, aš 4 metai jau negeriu. Žetoną, blėt. 4 metai. Ir nealkoholinį kalbą. Vakar mes su Stonkum vakarieniam, Stonkus Gelminė padovanojo Aistį vakarienę, jos gimtadienio proga ir nusivedėmus. Skaniai pavalgėm ir aš kažką sakau, ai, blemba, čia vyno kursus lankau, sakau, lyko paskutinis, tipo, vyno derinimas su maistu. Sakau, varam visi tą pamoką Stonks. Ką aš ten veiksiu? Taip pamiršu, ne. Ką aš veiksiu? Bet matai, tu pamiršai, kad aš nevartoju alkoholio, o vis dar toks pat fainas ir viskas su manim gerai. Nu, aš tai pasakysiu, mes pirmą... Ramiau gyventi gal ką? Stonku, mes matėmės jau čia pirmą kartą, nuo tada, kai tai jau girta pagavo, ne podcast. Mes kiekvieną savaitę... Žiūrėk, dabar pats pagalvok. Mes susitikdavom kartą per savaitę. Man tarim drąsiau susitikt dabar. Nes aš tik žinodau, jo, ne? Jeigu susitiksi su Stonkum, nu namo tikrai ilgai dar negrįši. Gal. Aš vis dar... Bet čia gerai. Ta prasa, čia geroji. Aš vis dar ieškau tų... Matai, mūsų Stonkum nedaug kas sieja gyvenime. Tik tai profesija. Riffint mokam vien su kitu. Ir alkoholis. Dabar lyko darbiniai tokie, kur nei aš, blėt, varysiu jo dviračiais, nei aš eisiu ant turniko žiemą, ten kloris kilnos. Man vasarą gal dar, žinai, nuvarysim gal pažvejot kažką, sugalvosim, blėt. Bet vis tiek aš bankelį atsivešiu, žinai. Ne, dar kaip bankelį. Aš... Man labai patinka, iš tikrųjų, aš vakar sėdėdamas... Man patinka stebėti save dabar, kaip aš pavargstu per dieną. Mes sėdėjom vakar vakariniam, jau ten kažką šneikėjom smagiai, išsiplėpėjom visas temas. Žinai, jau be 20-10, jau desertčiukas jau nebeįdomu. Kimarinu. Jau toks biškiai. Varam namus, jau gelmiukai, žinai, jau viskas. Bet kitas, kur yra, kur, pavyzdžiui, šiandien atsikėliau 5:30 ryte. Na, taip. Kaip rabateg. Jo, atsikėliau, kažką paskaičiau. Rabateg, paskaičiau knygelę. Leidau gelminiai pamiegoti, surašiau vaikams pusryčius į mokyklą, išleidau toksai, žinai, kur tipo, na, zaibys. Klausiau vinilus visokių indiškų. Bet seniai, kad tai 10 megot nebūtina negert, aš einu 10 megot irgi. Vakar, pavyzdžiui, grįžau po sporto, po vaikų, žinai, kaip būna dar vaikus į būrelį, vedėtai nuo vieno laukimo pavargęs. Ir grįžom namo, jie dar kažką maivosi, pažiūrėjo teliko, blėt, aš greitai, tu sakau, viskas. Dantis, persirinkėm, pižamos, šviesa. Buh, 10 vakaro pats guliu. O, Matėjus, sako, man tėtė nesimėjo. Gerai, sakau, skaityk knygą. Žinai, visą šiau. Ai, gal miegam. Jo, jisai kažką slibizavoja. Aš sako, aš biškį pavargau. Super, miegam. Pim, šviesa. Ir aš irgi atsikėliu 7:30. Bet šiandien noriu pakelti taurę. Pakelkim taurę. Už ką?
Už, štai kaip, pirmiausia. Už žinai ką. Žinai ką. Už tave, tave, kurva. Už tave ir tave. Jo, pirmiausia tai už tos, kas žiūri. Taip. Už šitą, už tą, už aną. Kas klauso. Irgi. Kas klauso. Kas klauso už, stebi. Už tuos, kurie mes esam kaip draugai. Jūs mums esate kaip draugai, nes mes jums galim šnekėti atvirai, kaip prie savo ne, uždaro. Kaip klai jums pasakyti realybės šau. Jo. Ja. ir viską. Ir pradėjom daryti prieš, kaip čia, dalinę dabar prisiminimais. O dabar tu čia dalinės prisiminimais ne. Neapkaltinsias, kad kapijuoji, kas nors kokius. Galim prisiminimais dalinės. Ne, pagauna rauką. Gerai. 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 Tai gerai. Sakyk, sakyk, Rolka. Ne, ne. Tai kai pradėjom daryti, nei vienas, manau, už mūsų nesitikėjo, kad iš vis kažką žiūrės. Ir kiek žiūrės. Aš tai buvau sumetis visas. All in buvo. Aš viską buvau pastatęs. Kur vis paskalo. Arba. Viską arba eina, arba neina. Jo. Bet tu sakyk, ką tu galvoji. Jo, ką tu savo kaip tavo atrodė. Žiūrėk, čia tavo tos. Čia ne mums sakyk. Grinai. Jė, tai žodžiu nekišim į tavo. Jė, mano lupas. Nu, sakyk. Tai aš noriu pasidžiaugti labai už tos, kad mus žiūri labai daug kas, už tuos 10% Lietuvos, kurie linksmi su manus ir mums pasako, ačiū, geras podcastas. Tai vat už jumis šiandien. Nenustokit sakyt, geras podcastas, taip. Mes nenustosim jo daryti, jeigu nebūsim uždrausti. Mm. Bet mes tikrai... Mes link to artėjom. Jo. Aš nieko nebeskysiu apie koks mūsų podcast, nes jau eitumėm į The Roop zoną, kur jau... Ne, aš galiu pridėti. Rekordiniai skaičiai, kuris padarė 100 podcastų, parodikit podcastų. Gerai, nevertinant kažkaip savęs, metų video, savaitės video, mėnesio video, dienos video. Ir Eurovizijos nugalėtojai. Ir geriausias Eurovizijos video. Jo. Žiūrimiausias Eurovizijos aptarimo video. Ir su Warneriais pasirašym šiandien su tu. Išleidžiamo. O turim dvi dainus. Jo. Banderolės ir stankytis. Na, mes turim tiek pat dainų, kiek The Roop. Jo. Dainų. Jo. Mes daugiau turim už The Roop. Kaip mes nesugalvojom nominacijos metų gabalus? Nu? Taigi, blėtai, jie pridarė tų gabalų. Nu gerai, čia kitiem. Kitiem metam pasiliksim. Tai va. Reikėtų mums savo muzikinius apdovanojimus padaryti. Padarom atskirą iš viso. 150-asis laibūna mūsų muzikiniam apdovanojimui. Jo, bet mūsų apdovanojimui. Rinksim tik... Davai ne muzikinį. Visko apdovanojimui. Visko. Žmonių, nuomonių, nuomonių, įmonės, žurnalistų, vlogerių. Viską. Visko. Davai. Jo, aš darysiu, bet darom taip... Tai mano narių visokių ten. Metų muzika. Mikutavičius, Rondo... ir Guns N' Roses. Jo. Už visą gyvenimą nuolaisį. Neapribuojam Lietuvą, davai. Visą pasaulyje. Metų vedėja, ne, metų podcastas. Vėl tie patys. Joe Roganas, mes. Metų laida. Valanda su... Tie, kas organizuoja. Lietuvos balsas vaikai. Ir Jimmy Fallon. Takie šipilis. Ir... Baltai ką ten sakai? Sąžiningai, man ant tiek šitą chujeną idėją, nelaukim 105, darom per 110 podcast. 111. 102. 111. Jo, gražus skaičiukai. Padarom apdovanojimai ir viską kišam, karočią, viską, ką galim sakyti. Visą pasaulį? Ne, nu pagrindė Lietuva bus. Lietuva turiu. Kad tai skaitytus, žiūrėk, kad tie, kurie laimė lietuviai, mes įmesim po vieną užsieniečką, kad jie galėtų pasaulio čempionais vadinti, nes... Jo. Gerai. Žinai, jeigu tu laimi nominaciją, kur Guns N' Roses yra, jo. Na tai jau pasaulio čempionai. Kaip NBA, ne? Pasaulio čempionai. Lakeriai, neliai Bucksai dabar pasaulio čempionai. Na. Gerai, tai bus tarptautiniai pasaulio apdovanojimai. Dovana, statulėlės bus mūsų padeliai, ane? Galim, arba galim padaryti statulėlės. Arba galim padaryti. Statulėlės. Pradėk. Pasakysiu trumpai, statulėlės biški pigiau negu mūsų padukai. Kosmonautą mūsų. Rolka pigiau, blėt, negu mūsų padukai. Jo. Prasme, rolka vakarą yra pigiau negu mūsų trys, negu paduką su rolka. Jūs gal dirni už paduką 20 eurų, blėt, prašau. 29. Nes sveikat. Už dviem dar nusipirkšiu. Čia dvi dienas vestuvės vedu. Antrą dieną. O jūs mėgstat šiaip šampaną gerti, ar čia geriama yra tik tai dėl vaizdo? O tu ką
mėgdavai šampaną? Antelė, ar aš mėgdavau šampaną? Mėgdavai. Aš to pasakysiu, mėgdavau jisai šampaną. O rolka? O aš mėgdavau statyti jam šampaną. Ja, pilstin. Ir kur Stankidzė atbėgdavo, atrėkdavo, šampaną, mole, visiem. O dabar nebėra to. Dabar sako, einam visi pasportuosim. Viskas, maldės. Nepasilgsti Stonkaus, rolka? Aš tau pasakysiu, blet, čia yra ir plius ir minusų. Su pastonku mei... Jam geriau, aš matau jam geriau ja. Dabar. Nu, bet kaip? Mum ne. Mum draugam ne geriau. Čia, žinai, pats, blet, kai būtų anksčiau su stonku maini, tai čia kaip į kalnus ruoštis. Turi, blet, ten termo drabužį. Atėliom parodį. Blet, ten šilpų. Galvoju, kad nesuprakaituotų. Tu į balionėlį, jeigu miškiai kartus atsibūstų. Po šalmi, blet, šal. Aš kai išeidavau... Įdės tempi, nepatogu eit, bet žinai, kad, blet, pizda, nuo kalno leisės, tai bus linksma. Aš kai išeidavau, tarkim, su stonkum, tarkim, ketvirtą dienos šeinam pavalgyt, aš jau būnu aistį templėtą surašęs, ką šeštą rytą siūs, kad, žinai, nes tada būtų klaidonbiš, tai aš iš anksto pasiruošiu templėtą ir taip, o, šešias. Kiek kartų aš esu girdėjęs. Iš kosmos ar atgal. Aš sakau, varau su bernais pavalgyt. O kas bus? Sakau, Pauliukas, Mikas, Katleris, Stonkus. Negosi įrašiniai. Nu tai kada tu grįši? Nu, mergyti, taip jau yra. Berniukai, kai išeina, tai berniukai nu, pabūna. Jo. Kaip, kaip galvojat jūs, Mantelį ir Davilę, kuris Rokelį, iš mūsų surolka pirmas pariš alkoholį? Jo. Rolka? Dėl ko? Man blėt, vos neišsprūdų. Mes jau mėnių. Mes mažai trūkstų. Chemetera. Nes negali. Aš tai žinok, aš manau, kad rolka, jis kadangi sugeba išlaviruoti ir šeimą, ir karjerą, ir asmenį, nu, visus ir, blėt, gyvenimą. Pradėsiu sakyti. Ir ta, ir ana. Ir čia, jam nereikia mest. Aš tas, kur tuoj maniau, žinai, aš žongliruoju su 16 kamolių, kol žongliuoju viskas, bet jau tris kokius žinai, kuriuo? Peiliai atsirado. Tris iškrit. Aš tai, pavyzdžiui, aš tai mečiau alkoholį ne dėl to, kad man reikia mesti. Aš tiesiog nebeturi ką gerti. Viskas išragavai. Nemėra man ką. Aš sudėjau, tu kaip prieini prie renginį, kas nors geria kubalibrį. Tu žinotum, kiek aš tokiu išgėriu. Ne, aš kubalibrį negerdau. Aš dabar geriu virgin kubalibrį. Net ne, pridėtinis cukrus, nefik. Nereikalingas. Neina į rūminę, ne? Yra vandenukas, galėtų kokią uniką paremti. Aš to galiu... Ai, bet jau persirašį kontraktą. Nieko, nieko, aš to galiu duoti. Porą vandenų. Aš bloką. Jo, ir maik. Ir maikutė. Aš tau suliko galiu duoti. Kas tai? Gruziniškas. Prastai reklamuoja, dar nežinau. Ne, nereklamuoju. Ne. Žiūrėk. Prateskime. Mantelis. Ką? Alkoholis? A kaip a tu savai, aš tai tavęs pažinė, aš alkoholis tavo brolis, man. Aš dar prie podcast'o butaforinio klausimą norėčiau grįžti. Ai, kur mes būtume? Hipotetinė. O tu nepasakėjai, kur būtume? Jo. Nes ne, tu prasme, norėsim grįžti. Vaikas mūsų. Matai, girti, blem. Aš manau, kad man daugiausiai pakeitė šitas gyvenimas. Jūs sen, jūs turėjot karjeras, blem. Ir iki tol, kad... Tau davė gyvenimą. Man visus horizontus naujus atvėrė. Mm-hmm. Nes prieš podcastą, tai aš buvau, kas pravedęs 15 pasikalbėjimų ir stand-up'ą ten padarydavom. Karoči, aš žinai, o tavęs trūko dar? Tavęs trūko? Nebuvau išnaudojęs savęs pilnai. Taip. Prasme, galėjau 10% potencialo, kaip kitas pasakyti. Taip, 10% Tai man dėl to ir labai ir svarbu šitas podcastas, žinai, nes jūs, sakau, jūs galit va, bet kurią dieną dirbti taksistį. Ir moku anglų. Aš sen, kokią aš darbą galiu dirbti, kur transporto neturi pat savo. Bet tu gali transkom kompaniją jau dirbti. Transekspedicijai? No. Negaliu, nes jie prie gariūnų... Blackberry nebėra. Blackberry nebegamino, aš nežinau, kaip žinutis liktorai. Nes aš vieną kartą darbą negau logistinį įmonį, nes atvariau, blėt, su trim autobusais į telą, man atrodo, vadinas, prie gariūnų yra ta. Prasme, išvažiavau dviem aldom anksčiau iš namų. Čia buvo dar tada, kai savo darbą neturėjau.
Atvažiavau, toks vis šlapis, žinai, nes ant, realiai aš stoviu autobusą laukiu ir žinai, kur einu, išlipu šiam ketvirtą, man turi pasimt 5-6 tokie skaičiai, kur gyvenim nepamatė. O tokių yra dar. Duntis, koks, yra ir kiemaš. Ir kur prie medicinį, kažkas Vilniaus universiteto, Vilniaus universitetinės ligoje. Kur tiesiog ant kelio 6 juostų su... Kita statelė, geigų railiškių, kur pirmą kartą girdė. Mašinas, žinai, laukia autobusą, blė, 20 minučių. Jo, Baltarusijos pasienio stulpelis. Žinai, kur, kur autobusą tvarkarašiai ir tu atsisuki, tarkim... Tik vienas autobusas. Jo, jo, kur tarkim 15, kem 4, tada 16... Tuščia ir 17.02, tada 18.12. Seniai, paskutinis autobusas, 5. Jo, jo, ir aš atvažiuoju į telos pokalbį. Sako, o čia baigi kažką? Jo, jo, baigiau transporto vadybą. A, tai labai tinka čia mum. O vairuoji pats? Ne. O kaip tu atvažiavai, žinai, su trim autobusais? O kaip tu suvaizduoji darbą važinės? Susiderinsi su kažko? Aha, okei. Okay. Tai mes tau paskambinsim karai. Nepaskambino? Ne, ne. No. O kiek, o dėl galgos kalbėjot? Kiek klausėm? Ne, nesakau, aš ne dėl pinigų dirbu. Dėl tu ką, norėjai pakelti į kitą levelį tiesiog kompaniją? Jo, aš norėjau, kad ji taptų nesrūsti dirbtos į vakarų. Dabar vėl toj dar kitoj paraleliniai visatai. Kokia įmonė? Na, Intel ar kažkai. Na, trans, Italo. Ten, Intrans, transporto vadinimai. Trans ekspedicija. Transport ekspeditorių. Žinai, kas podcast. Kasta, žiūrimiausias Lietuvoje, kur apie fūrų istorijas, fūristus, visokias insaidus. Aš dabar galėčiau pradėti apie fūros podcastą 1000 rinkti peržiūrų, kur aš. Mūsų kanalą. Ne, nežinau. Ne, nežinau. Aš sakyčiau kitaip, jeigu pasakytų kaip fūristai, sustojo Lenkijoje ir ką jis veikia. Čia vienas podcast. Po vieną podcast. Sen, bet kokias filmavimo galimybės, angaras, fūros, kabina, sušviesta, sėdi trys fūristai. Kiaušinėlė kepas. Jo, perinami studiją. Studija, žinai, kur būna, pavyzdžiui, per Top Gear, jo, į priekabą nueini. Priekabui žiūrovai stovi, ten koks o priekabą ant hidraulinių pakabų ir vis laiką sukas ir studija, blėt, sukas. No, arba atsidaro sienos, blėt, ant sceną pasirodymai, Lady Gaga. Žiūrėk, no. Taip, mes galim šitą, mes galim šitą ir dabar daryti. Aš mums nereikia būti furistais, kad mes galėtumėm fūrą. Kad Lady Gaga galėtum pakviesti. Kad Lady Gaga, du. Tai jeigu norit, darom. Jeigu darom, jis, sakai, kad... sakai, darom. Darom, tik... Tai 113 pasiasi. Aš taip pasakysiu, viską, ką mes čia pradėjom kalbėti, darom, tai aš, blėt, aš nepasakysiu vyrukai, aš buvau taip nepripratęs prie šitas kaip to... Darom varianto. Viską, ką jūs pasakydavot, man atrodo, kad viskas čia mes turim daryti. Aš niekada nesuprasdau, kad čia yra tik tai šiaip kartais pašnikėjimai. Nes aš seniai buvau visą planą jau sudėliojęs, kad mes sidro gamyklą atidarom. A, kaip su sidru? A, kaip su rankiniu, moterų rankiniu? Aš buvau jau suradęs žemę su obelim tenai. O tai bėra ten? Jau ten šitą sidro gamyklą. Kas pastatys gamyklą? Už kiek? Jau matėjais obeliks dar. Aš, žinai, su baltu tuo, blėt, stinku. Net jūsiai, ką ne jų valgyti. Seni, šiaip aš prilyginčiau mūsų podcastą santykiam. Prasme, prasidėjo, pati pradžia iš vis nejaukia buvo, kas žiūrėjo nulinį podcastą mūsų, ne? Sėdėjom, šnekam, jo, šnekam, tyliu. Jo, kem dvi gal ten minutės. Užsidarė, sakom, paeik tu kem minučių per daug, jau nieks nebežiūrės. Kem minučių nieks nebežiūrės. Dabar 4 valandos. Įsidėlėnum, super. Ar jau antradienį rašo, nebeturim ką žiūrėti. Galit gal donest? Du kart pažiūrėjau. Jo, iš pradžių, jo, ta prasme, mūsų viso kanalo veikla nejauki. Tai po to kažkaip įsivažiavom, viskas pagerėjo. Tada atsirado projekt, viską norime įdaryti. Blėt. Jo. Projektėliai, persirengimai, roleplayinimai, žinai. Ir dabar treti metai jau toks biškė. Arba skirtis, arba ženits. Jo, arba aš tai sakyčiau, jo, arba komitinamas ir pisam visą savo dėmesį kanalai, arba tada va toks... Skirstumas. Arba toks ir lieka, žinai, kur... Jau. Tai tas negaliu, nes jau po vieną gyfkę nebesigaunu nufilmuoti. Ne, slibinus du nufilmavom per metus. Bent jau.
Įvedėm į naują pasaulį ir dabar vėl. Nu, reikia suprasti, kad tas pasaulis naujas. Mes pradėjom 2019, kai pasaulis keitėsi. Mes pažiūrėsim, kaip mes gyvuosim tam senajam pasaulį, kuris grįžta. Ar jis grįžta toks pats, koks jis buvo, kuo žinai. Jeigu visą laiką čia... Kaip diena, taip naujiena. O kaip Dovilė, klausyk, tu papasakau biškutį. Kaip tavo pasiekti? Ai, kaip tau gyvenimo? Šiaip tavęs būtų įdomu paklausyti, kur tu būtum dabar? Jeigu... Aš dirbau kelionę agentūrai ir atėjo karantinas ir visus atleido, tai aš tiesiog būčiau bedarbė. Tu buvai bedarbė tada? Ne, palauk, mes... buvau kelionę agentūrai. O tu kada pas mus tiksliai atsiradai? Mes pradėjom dirbti ir... Šeštam podcast'e. Šeštam jau tu buvai? Nes tu ne, tik pamat... čia atėjau gal apie 50-am, bet dirbau su jumis nuo šio. Turiu minėję nuo jo, atsiradai. Bet o papasakok istoriją, kaip tu atsiradai, nes ten tu tiesiog parašai laišką, kas yra labai geras pavyzdys, paaiškai, kaip švoba atsiradė. Taip, titas. Šiaip iš tavo pusės negirdėjom, mes esam pasakę, kad mes tiesiog laišką gavom ir atsipėm. Jūs nematot, Davilio, šiandien labai daug... kažkai pasipošo. Jo, įdėsim fotkę su Davilio. Kalbėt per podcastą, kad ieškosit bičio, kuris skaitytų laiškus ir aš parašiau, kad kol rasit bičio, priimkit panelę, nes suprantu bairius apie pimpaliukus. Pasirodo, nesuprant. Jau du zajams yra ant manis. Direktorius visus. Tai dar ačiū Dievui, daug babkių susitą. Direktorius pimpaliukai norėjo parodyti. Bet direktorius tik tai norėjo, sako, žiūrėk, pasakyk, kiek valandų. Vybė aplink riešo apsipiniojais. Ir jau čia didžiausiai. Jau skundžiasi, kaip kokia Monika Levinskė. Jau blėt, jau čia liepia. Vos mūsų blėt neišskyrė podcastus su savo zajavais. Apkaltina visus. Man juos nepasadina. Gerai. O kai tu rašai laišką, dėjai vilčių, kad būsi mūsų kanalį. Ne per daugiausia, ne? Čia labai geras pavyzdys visiems, kurie laukia, galvoja, kaip čia padaryti, imk ir daryk. Šiaip su laiškais teisingai tu sakėjai, parašai laišką, švobą atsimenu, parašė jo laišką, titas parašė, aš į zipą parašiau laišką. Labą dieną, aš ten aktorius toks ir toks, darau juokingus video internete, ten MTV, nusinčiau... Nusinčiau, man atrodo... Ernestas Janušas. Ne. Modė jau buvo, man atrodo, pripardavimu kažkaip. Modė man atrašė laišką. Sveikas, jo, žinom tave, esam apie tai galvoję, atvaryk dirbti, kitais metais jau pisim nuo kurvom nuo bambos koks. Kitais? Aš atvažiuoju dabar. Nu, kažką tokio atrašė, nes aš ten, žinai, labai oficialiai sveiki, aš tam prisistatymą. Ir va, viskas. Taip. Zipa. Aš radį irgi taip, kai, nu, parašiau, kad, tarsi, ėjau į pokalbį netgi, žinai, sako, rašyk kažkokią tai laidą, visur įsiprašyti reikėjo, bet vat, kas įsiprašo, man to, tas ir... Tai kas ir, rašykit laiškus, blėt, žmonė. Dabar, smė, visi, kas sako, kad neturi laiko... Jo. Visi skaityti laišką. Aš galiu garantuoti Karolinų Meskino. Turi laiko perskaityti visą žinutį, kuriam para. Ar skaito, ar neskaito, čia jos asmeninis reikalas. Visi žmonės, Lietuvoje mes gyvenam. Žiūrėk, jeigu pasakysim, rašykit laiškus, čia ne Amerika, ne atsiais 500 tūkstančių laiškų. Parašys 100-200 žmonių. Taip. Dabar kiek balsavimai vyko mūsų šitą... 40 tūkstančių prabalsavimusių? Prabalsavimusių? Keli tūkstančiai. 40 tūkstančių. Taip, 100 tūkstančių balsavimai. 10 milijonų. Rekordiniai balsavimai. Jo. Taip. Rekordiniai Eurovizija. Čia jums nekokia Eurovizija. Kur... Patrauk man teltą nealkoholinį. Tai aš nereklamuoju. Nesparink. Karočia, visi turi laiko skaityti laiškus. Tai rašykit laiškus, jeigu kažko norit, blėt, jo. Ir viskas. Ir Šiaip labai geras pavyzdys Andrelis, mano... Ai, kur vairuoti. Sen jis nevairuotis, jis yra viskas. Su vaikais būna, va dabar su vaikais sėdi, chatui, maistą gamina, į pas daktorus važiuoja, į mašiną vairuoja. Rašė vieną žinutę, netrašiau antrą žinutę, tada dar trečią žinutę, tada atrašiau, dar rašo. Jie per jaunas pasirodė, rašė ir ten, sėdi. No. Sėdi, pažiūrėjau. Va čia pamoka yra irgi, kaip bičiam panas kabinti. Rašykit, Eik, kol... Lauk prie namų. Jo, rašykit arba kol užblokuos, arba kol mens iškvies. Taip. Va tada Siūskit jau nebėra... gėlės. Jo, laukit. Fotkinkit. Rašykit. Jeigu jinai iš darbo, laukit jos. Nu, fotkinkit. Parodykit, kad jūs dėmesio. Bet dalykit taip. Parodykit, kad jūs nuo 6 ryto laukit jos prie durų. Tai. Aš užsipisau jūs vaikyt, blėt. Jūs stovit pas mane prie durų ir laukiat Dievos. Nustokit taip daryt. Aš labai, labai gerą šiandien Netflix'o dokumentinį pažiūrėjau. Tų pačių producerių kaip Don't Fuck With Cats. The Tinder Swindler vadinasi. Ai, trendingi man tada. Jo. Jeigu dar nežiūrėt, pažiūrėkit. Biškiai užsiminsi. Žodžiu... Spoiler alert! Ten šiaip labai daug kampų įdomių yra. Pavyzdžiui, viskas prasideda vieną...
Norvegija gyvenanti Londone, svaipino bičius ir pasvaipino, sumečino su milijardierium. Let, kažkodėl aš iškart matau kulitaitę pagrindiniam. jo, jo, jie ir panašiai buvo su princais, tam, su royalty. Ir karočio nuvarė susitikti su juo ir jis iškart sako, varam šiandien skrendam į Bulgariją, taip, į Sofiją, su private jet. Oh my god, jo, o jinai, nu, septinkia tokia, žinai, taip, nu, nėra nesimpatiška, bet ir nėra kažkas. Bet jis gerai. Nežinau. Nesvarbu. Šakiugimą. Karočiu, nuskrido tenai, pabuvo, grįžo, sako, nu vis, jaučiu tiek ir bus, nu kam aš milijardierį reikalinga. Ir tada jisai irgi parašė, sako, buvo ahujienai, ta prasme, aš, ta, nu, ten man patikai nuo pat pradžio. Ir daug daugiau nieko neskys, bet Roko Jokubaičio istorija. Geras. Ta prasme, labai viskas įdomi išsirišo, labai įdomi padarytas, matos, kad tų pačių Don't Fuck With Cats, stiliukas tas pats. Dramos, ne? Ir pabaiga visų geriausia. Ta prasme, tokia. Pamokant, nesakysiu, pažiūrėkit, aptarsim, kai jūs būsit matę, aptarsim, aš ten galiu pasakyti, Interpolus buvo involved. Kelintoj vietoj dabar yra, atsiprašau, trendingė Netflix'o? Yra, šiandien tik idėja, tai pakils iki pirmos vietos. Aš vakar vakare su vaikais buvau pilovai ir norėjau pasižiūrėti, ai, vakar, kad trending, ne trending šitas, pamačiau, kad parašta Tinder ir galvojau, nemanau, kad ne su vaikais. Su vaikais, jo, jo, jo. Jo. Tai ką? Gerai, trumpą pertraukėlę ir to pasipildysim prizais ir grįžim. Prizais ir suksim laiką. Palai, reikia spoilinam, kad apdovanojimus darom. Taip. Dėl to, kad mes pasipuošę, dėl to, kad mūsų laukia labai rimtas apdovanojimų vakaras, bus apdovanotos 10 svarbiausių metų kategorijų. Žiauriai, ačiū visiems, kurie atrašinėjo nuo širdžiai tokiamis žinutėmis, rašė prisiminimus ir viską. Labai, labai ačiū. Labai kitai. Net nedavylė mums persisi tas gražias žinutės tų žmonių. Taip, aišku. Jo, jei visi surašė, mum, VTP pakeitė gyvenimus ir Davilio. Šiaip gražiai žmonės atsivėjo. Labai ačiū, kad man parašėte. O, žinai, mes, aš jaučiu lėktuvę sėdėsiu ir verkdamas skaitysiu, kiek žmonėm daug reiškia. Ir tada naisim Lietuvos radiją. Aš visą laiką prisimenu tą mergaitę iš... Jo, prieilos. Ir naisim tada į Lietuvos radiją ir televizijos komisiją, jūs kanalą nebeliks. Taip. Viskas. Nes dar blogai. Išsikraustysim į Kiprą. Blet. Ne, uždarys, viskas čia bus gerai, pasišnekėsim, išsiaiškinsim, o mes grįšim greitai su apdovanojimais ne metų, o viso 100 podcast'o. Šimtmečio. Jezau, aš pasižiūriu tuos tris vyrus, aš iš karto noriu pradėti save čiupinėti. Man užtenka išgirsti jų balsus. Jų balsus. O mes jau esam grįžę į eterį. Raudonas. Nu ir važiuojam. Ir pirmin. Tik tai pirminu, pažiūrėkit, Kauno ponių mylimieji. Trys džentelmenai su smokingais tarp raudonų rožių. Šebra, jeigu mes būtumėm dainininkai, va tokie žemaitukai... El Fuego. El Fuego. Arba, nu, kad ir aukščiau, Picasso, ar ne? Aukščiau. Tur brangiau. Jo, tai aš va taip gyvenčiau mūsų gyvenimus. Ta prasme, aš būčiau... Ačiū. Aš būčiau direktorius. Aš būčiau direktorius ir aš jums draušiu mergas turėt. Jo. Kad mes galėtumėm varyti ir pist Kauno damas kiekvieną vakarą. Žinai, toks gyvenimas. Toks koncertą. Trys draugės, milijonierių žmogų. Jo, toks kur rolka atsiveda savo amžiaus panaš. Ką tu čia darai, blėdė? Pišt, ką tu čia darai? Tegu pysiu šitą kurvą šiandien. Pasiėmęs šitą malalietką. Ir jeigu kokį 50 metų norės su mum pagerti, eisi kurva ir apsilaižysi dar, blėdė. Turi būt žilų plaukų, blė. Jo. Toks. Ir jau tokie. Ačiū. Ačiū. Ir paskutinė daina ačiū. Kaunui. Iškvėsime šią. O prieigą gatvę. O gražuolę. Pliuntai mane. O gražuolę. Rolka būtų tas durniausias. Žinai, tam... Kaip ir visur. Ne, jeigu, va rimtai, jeigu mes... Rolka gražiausia. Va čia hipotetinis sen. Bet kas iš to? Jis gražiausia ir durniausias. Jisai... Jisai, kaip sakant, pro duris bobus įvestų. Ja. Žinai, aš būčiau tas, kuri
Gerai, aš pasimčiau trečią variantą visada, tą paskutinį, bet aš tas kur biškį mokesčių nedamo, žinai, jūs džiaugtumėtės, kad man turit savo, blėt, savo... Aš artistus pačiu, tikrai. O tu darytum dėl dainavimo, dėl meno. Jisai apšildytų jas, žinai, blėt, jos skaistų visos, blėt, kaistų. Aš į mikrobangę pašildyčiau dar jas. Ir mes geriau gyventumėm dar, kiekvieną naktį, blėt, koncertų, Šilutė, Kauno girstutė. Tauragė. Tauragė. Kultūras. Bažnyčiai. Mes pas jas nakvotumėm, jos mums padarytų kotletukų, no. žinai. Lefilizuotų vaisių. Seni sėdim, geriam chruščiovkį pas vieną iš jų, nu kur ryškiai nebūnam nuskaitę, galvojam, o čia dama nusiveda į chruščiovkį, mes trys su taksais virtuviai, ta, žiūrėkit, konservuotų paprikų turi. Jo. Vai, va, prie degtynės, labai gerai. Žinai, kur atsisėdęs ant sofos, seni, ant sofos, man keliai remiasi į kavos staliuką, priešais per pusę kambario sekcijas, to yra trys, sėdėm tokie. Rolkans kalbenkės pasisadinis boba jau taršinus. Žinai, kur tokio... Laidrausi, seni. Bet, žinai, toks... Tokį, blėt, aistrį už kaklą. Mes mantelį nueinam pas sūnų. Ir silgutės užkandu. Silgutė užkandu ir toliau. Mes į pas sūnų į kambarį, kur sūnų su teleskopiniu monitoriu sėdė. Ar kaukė duonai. Jo, rūkau. Galiu chatui rūkyti? Galima pas jūs viduje pasakyti. Atsiprašau, o čia artistas gali šiuose namuose rūkyti? Jo. Galiu? Aš būčiau tas, kur iš kart... Aš dainuočiau, vat, žinai, labai gražiai. O aš, blėt, kai drugelis, visada laižyčiausi su visom. Mes kalbėjau šitą, per koncą jau būtų atsektą. Jo. O aš būčiau tas, kur taip ant scenas, džentelmenus, bet jau taksi važiuojam. Gerai, blėt, kurie čia iš jūsų norės tavę? Vėl dvi veidžių. Šikną išlaižina. Tavę nusileido antras veidžių. Kas norės man šikną išlaižinti? Girdi, kuriai kojas, va, taip, norim su keliai sausius palės. Gerai, mergas, kuris šiandien kojinės skutus? Ne. Ta bus mano. Aš, blėt, miškas sanitaras. Oi. O, geras. Nu, geras gyvenimas būtų, bet jie dabar gėlių gauna. Aš žinok, norėsiu grįžti per šitą hipotetinę. Galėsim sugrįžti, gerai. Davai, Hebrytė, iš tikrųjų, taip, dabar mes tas miestas vardinam, bet aš norėčiau išvardinti daugiau. Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, Panevežys, Alytus, Joniškis, Pakruojis, Šventoji, Palanga, Gargždai, Kelmė, Radviliškis, Kretinga, Akmenė ir šitų miestų rajonai turi nemokamą gėlių pristatymą. Ba, va. Aš dar galiu sudainuoti dainą, kadangi atsinešiau savo jamaką. Tai šviežius gėlės gauna mus kasdieną. Su aukščiausia kokybė ir pristatymas tą pačią dieną profesionali floristika ir platus labai asortimentas originalios puokštės ir nemokamas prie puokštės priderinama atviruką su pageidavimu palinkėjimo tekstu Florialte Viskas, blėt. Viskas. Turim karjerą. Darom, ar jums... Mes papūnam atlikėjai. Kokie mes komikai, joba, nesam. Sen, Lietuvoje yra tik du komikai. Taip. Yra būdų ir klajums. Ir viens kitų kopijų. Viskas, mes pisam gazą iš komedijos. Darom, gerai, aš, sen, pagal fonogramą tikrai kažką man autotiuną padarysit. Ir pasakysim, aš laižysios, blėt. Tu laižysios tavo. Sen, šventojai, realiai visą vasarą būnam, Titanike. Jo, paršiuk Karoj, ja. Nusileidžiam su tapkėmi parčių karoj, pavalgom kerbanadą, užkylam, aš kokis dar dvi bobus iš parčių karoj. Šviežias, žinai, kur penktadienį atvažiavo, tik tai... Aš parčelio rojai, sakyčiau, man kaip visada, sovietinį kotletą, netarybinį kotletą. Aš kašior motinus kabinčiau. A jūs klausykite... Aš kaskuočiu su Naiko kojinio baltom. A jūs nelukmina mamą? Beleko, nu žinai, aš nežinau nieko apie jokią mamą. Bet sužinočiau sen.
sužinočiau ir eitumėm tada į Palangą, varytumėm jau kaip, mum iš Šventosios Palangą nuvaryt, kaip būtų kaip mano mamai Vilnių atvažiuoti, jau mum Palanga jau Palangoj galvą sukasi nuo triukšto. Aš kaip suvizuoju, kur tu pasakai, blėt, su ta varytumė, žinai, pasimtumėm tą čipą, seniai, įsimestumėm kolonėlę, važiuotumėm per pležą, reklamą. Ei, šiandien ir koncai būtų ketvirtą dienos, nes jau... Jo, nu, trys gepardai. Trys gepardai. Šventosios gyventojai šiandieną paršelio rojoje trys gepardai. Katleris, Mackevičius ir Stonkus. Nepraleiskite progos sudalyvauti loterijoje ir laimėti tris bilietus. O pradžia tokia vis laikai pradeda. Na kągi, kągi, kągi. Jo, jo. Visų dėmesio. Achtung, achtung. Pavoj, pavoj. Achtung, achtung. Slušai, slušai. Suda, suda. Dobri achtung, vieči. Achtung, achtung. Važiuoja tas paršelio rojos hitleriukas saliutuoja. Ar mes varam su džipu ant smėlio, bet vis tiek su taksais. Jo, bet su plavkiam. Mūsų nieks nematys gyvenime be taksai. Iš budistų pležo, močiutė su tais Mėlė, papais. Mūsų. Žinai, kur papas, va kaip to. Palies nori tave. Jo, abeje nepasakėm, kad flowery.lt turi nuolaidos kodą. Mes 10% nuolaidą. Aišku, kodas yra vėl tie patys. Ir, užsakymo paprastumas labai lengvas. Išsirinkite ir įsidėkite puokštę į savo krepšelį, užpildykite gavėjo kontaktinį informaciją, tai yra adresą, pasirinkite pageidaujamą pristatymo datą ir laiką, apmokėkite ir važiuojam. Taip. Važiuojam. Ir važiuojam, mergaitė. Važiuojam. Laižyvėm. Aš matau. Rolka. Nu, sakyk. Rolka būtų tas, kuriam viskas pohui. Jo, žinai, taip ir dabar. Jo, jo. Mes su Stonkum pas mus pradėtų tarp meno ir tarp pinigų babkės. Sielą draskytis. Jo, jam pinigai nerūpėtų. A man tik tai pavalgyt, kad duotum. Jo, jisai svarbu, kad grimerė būtų, žinai. Jo, aš toks, davai taupam babkės, neužpyskit, bernai, karori. Kas aš grimerės tau reikia? Aš prisiu jums visą laiką, kad marškiniai neišlyginti. Jo. Tikras artistas negali eiti į sceną. Pas mane šiandien zesuosai, lūpdažys, raudonas visur. Jo. Bet kaip zaimės būtų? Nu, jis du kokias zaimės. Bet gal šią vasarą taip ir padaro. Gintarinė ledinė. Nu. Ir žiemos metu tik jūra lieka. Blet, žinai, kas man... Laičiau, blet, man vėl. Žinai, kas būtų? Mes tipo koncertuojam programą, ir aš jau atidavęs energiją visas, mes nueinam pailsėti ir tada lieka Katleris vienas. Su bardu dainu. Prabėgu, prabėgu. Jaunystė mano. Aš dainuočiau tas Donskovo dainas. Jo. Grįžtų namų mančia, namos viena kančia. Ar aš aly gražu žmogus gražia gatve. Kvepiu ne tuo kvapu, šaukiu ne tuo vardu. Visada Rolka išeitų, ne, Rolka būtų tas, kur vienas dainuoja atsisėdęs. Visada pasikvečia damą. Aš sen tak. Damą į sceną pasikvečia. Kaip kavaliausias rock'n'rollą. Siniai Vilnius togai. Aš samana žalia. Ir žiūrėčiau, kur čia miestietą kokį iš karto. Turim idėją. Ne, miestietą mes neliptumėm. Sen miestietas per gudras. Jos suprastų, kad mes balsuojame tokia, žinai, dėl babčių. Ava dievačkai atkuda? Ava jis dievačkai į Zrygį? Ne, jos irgi nežiūrėtų į mumis. Ne, bet mes į Liepojas... O kur ten festivaliai būnų? Liepojoje, ne? Liepojoje. Ar Jūrmalos festivaliai? Reiktų rusiškų repertuarą. Na princa, ili narla, emirusia rojų butilkų rozo vabina. Och, i och, i och, i och, i och. Белые розы, белые розы, беззащитные шипы. Сеня, ты первые 7 дейнас маждаug нужюрю, куря дейт норетым, и ей пото ищейн ир вена. Jo. Vazdikėlį, žinai. Įteik. Štraug. Apa. O, šitai.
Ir viskas. Ačiū. Ir jau karočio vedėsi sceną. Senė. Na. Man atrodo, Želytė... Jo, Želytė. O Želytė yra šitą pasakį. Brūs artistas. Jom smagu, karočio, kad jie išsivedė. Negirdėjai, ką Želytė? 17 metų. Ja. Aš 17 metų. O jis ten Rusijos aktoris ateina. Tu lakštingala. Niekur po spektaklio neišskrisk. Nu ir viskas man. Ir aš jau viskas papirkta. Sen tiek, tai reikia. Na scenas pasakai. Tu lakštingala iš pasakai. Ja. Ne žodis Nu, bet, taip, bet esmė. Tu net geriau pasakai, manau. Jo, jo, jo. Nu, esmė šita. Zoro. Usai. Nu, o gal į pabą latiną šiandien? Efteriuką? Su respiratoriais. O gal, žinai, iš karto, o gal kas žiūri podcast'ą, tiesiog gali atvažiuoti. Ei, lakštingalus, neišskriskit mūsų podcast'ą. Tu, rubiniai, mano. Tu man. Ponke. Ja. Jau per daug žemų, per daug emoji. Ir šiandien ir stonks vėl gerti, aišku, pradėjau. Ten būtų tikrai, va, iš tokių taurį degtynę, tai grafiną, stiklinę. Iš pradžių šampaną pradėčiau, žinai, visą... Praeikite. Po to, žinai, sukurčiau tą aš tik vieną taurę, kur po to prigautumėt mane kaip pilu čerkelę vodkę, žinai, iš šampi, kad stipriau būtų. Sen, tada stonks prasidėtų, tabletis visoks pradėtų mėtyti, žinai, nes jisai, žinai, iš pradžių, kai pradėtų tą verslą, tipo, šiam procentu, kad paeina, ir gerai, bet po to, kai jau daug metų darai, nu jau nori, kad kiekvieną vakarą paeit, žinai, tipo, aš tingiu čia dabar apie savį pasakot, žiūrėk, gazirofik tokį, nukrentų tabletytai į dugną. Aks. Nu, žiūrėk, pragai, tiesima. Pala. Aš damos... Damos, norėčiau parodyti jums triuką su savo fantazija. Na. Lauko pelino? Koks geras. Ir šiandien pats pikčiausias būtų. Yeah. Kur karočių fotkint, žinai, girda boba, kiaušus uždeda, eina O ir nieks netikėt, visi komentarai Delfi apie stonkus. Taip, kas tas trijo būtų be stonkaus. Ja. Vienintelis, kas dar tempia tikrą peną. Ta grupė, jeigu tai galima jos būtų. Nu jau, jeigu stonkus išsiskirs, tai aš jau meilė nebetikiu. Sen čia gali būti mano vienas mėgstamiausių bitų, žinok, mūsų laido. Aš rimtai sakau, blė. O, blė. Akvi. Gerai, dar pertraukas negalim daryti. Pertraukiu. Pasvajo, dar galim biški vieną kitą. Gerai, kaip mūsų atrodytų koncertinis turas, kalėdinė arena, sen? Aš žinau, kad būtų labai linksmas laikas, iš tikrųjų. Yeah. Ir mus po kokių 10 metų mamą kviestų uždaryti mamą. Nes jo. Visus tos, kurie kažką... Žinai, tie, kurie... Nuopelnus. Tie, kurie išjūdina... Mes būtumėm tie, kurie išjūdina salę. O. Daino šūdinas, bet išjūdinam mes salę. Mes būtumėm... Kaip šiam 9 dangujame. Jo, kur 19 šoktų, a mes jau 5 metų su makaroniais bibiais žiūrim tas 19. Nu, kad... Kaip aš to palažyčiau. Ja, bet toks, kur tu žiūri ir galvoji, o kaip aš tokių metų dėdavai, nieko tu su tokiom panom nehengautindavai, turėk savo 55 ir haračių. Ne, seniai, ir einam į po pasirodymo į kažkokį kabaką, kamuzą sorą, kad ten žinai, kur būna. Kur žinai, koks, aš labiau įsivaizduoju paskutinį mūsų koncertą. Atsisveikinimą? Kur aš jau, žinai, dainuoju. Nebe ištraukiu jo jau. Aš apsišniojasi jau karočių koncertuoju, starklys bėga. Kur kaklas nebeida nuo pečių, žinai. Jo, rolkai kviečiau, daudam nieks nebelipa, žinai, kurio... Damas jau mirusias visus. Sen, ta prasme, 10 metų negali Lietuvoj turint. Čia po metų viskas išaiškėtų. Žinai, kur labai išlystų visi baigai. Sen, vakar šilutį tą patį turinti triuką. Bandingėliai, mes 9 vakarą. Gintai. Bet aš tai manau, žinau, kad viršiai suvažiuotų mergos, sakytų, ble, čia tie, kur su bet kuo laižosi. Ir dėtumėm, su užsuotom visuotis.
Skūstusi. Ble, man. A mano vyras dabar kalėjime. Jo. Man taip liūdė. Kalėjimas, turiu dainą apie kalėjimą. Aš jo gyvenimo kalinys. O tu mano kalėjimo prižiūrės. Sen, aš matau, kad Stonks yra natural. Stonks šit spaiduo ir... O tu mano gyvenimo jūra. Aš tave noriu prišvartuoti savo laivą. Eime į toletą. Eime į dušą, ar tai toletą. Ar čia bendras pasisit? Žinai, kas ant tūliko durų plasmasinis ženkliukas, kur... Berniukai. Arba vanioj. Darybinis. Defaultinis, sovietinis. Kaip tas berniukas, kur kažkur tauragėtis, ar koks grupės narys dėtumėm video. Jo. Ratai. Kiek laiko praeitų? Kiek laiko praeitų, kad Stonks ant tūliko sėdėdams šerį materiškį ir ratai. Dabar spėt du mėnesiai. Aš sakau, dar sniegas nebūtų nutirpęs. Aš duotu po pirmo koncertą. Pirmą vakarą. Blet, kas sakytų, blet ir čia kažkai mane pasivėjo kažkokius tai dramos. Kur aš negaliu šitą skandalą išlėti. Jo, o aš prieičiu Stonku, tu tik neįsimylėk. Nes mūsų verslai pakenka. Mes turim, kad mes rinktumėm rinktumėm sales, kultūrikės, kad rinktumėm, mes turim visi būti prieinami. Vienišyje. Jo, nes jeigu susirandi moterį, tavo gerbėjas nebeis. Blet, kaip aš dabar... Pirmas koncertas būtų Sigmutai. Jo. Atidarimas. Džen dobre, všisce... Žinai, ko aš labiausiai laukiu į Londoną arba Norvegiją, kai varysim koncertuoti. Turas taip apie... Kaip grupė, ne? Jo. Stavangers. Prasme, ten saito... Va ten tai priėmimai, ką? Ta prasme, mes... Aš, karočiu, po 20 minučių iššakoti Bibį, ką iš čia. Žinai, kur Lietuvos pasilgis. Pusę paros Londone. Iššakoti. Jau, blė, aš noriu iššakoti. Seliai, bet tai grūtai, nereikėtų niekada viešbučiai nieko. Visą laiką priimtų. Be šans. Aš tai be daiktų variu. Aš va taip, į lėktuvą. Ir šlapių zervetėlių tik tai kišenę. Bernelių užeigoje paskutinę staliuką. Už scenos mėgotumėm, žinai. Bet jos. Nukritis. Taip pačiu žinį kažką. Na ir kas. Šalta, prabundi, blėt, toks. Na. Nu, eini po kreuklę galvą sušukuoji. Namos viena kančia. Blėt. Aliuka prie baro jūs tojus. Mažiuką, mažiuką. 9 ryto. O kavos yra, ne. Nu, tai aliuko. Man kava juoda, Coca-Cola's ir maža. Jo. Kuo gerai kavalier, tegu. Jo. Kavalierius. Liuočio. Sėdė pačioj, valgai tą English breakfast. Ta moteris nulipa iš tavo kambario. O, Ineta. Na, labai smagiai pasibuvome vakar. Ineta, žinot, jūs kaip gėktina. Ineta, žinote ką, eikite nachui. Šiaip yra... Vienas pasakojimas apie legendinį Lietuvos teatro aktorių, kuris gyvas yra ir labai gerai žinomas visiems. Jis ėjo namus į Žirmūnus ir ėjo palei upę. Ir jis krito pusnį ir pripisė, žinai, ir nebeatsikėlė. Ir su draugeliu kažkokiu. Ir tas draugelis sako, nukelkis. Ir tas sako, ne, ne, sako, ir gulėk. Ir jis paliko gulėti. Ir sako, moteris pareina. Ir ta moteris prie ponas, jums viskas gerai. Atpažino dar tą aktorį, sako, jums gal reikia padėti. Tas gulis sako, madam, gal galėčiau jūs išpinti. Atsieni, kaip iš aktoriaus kitaip vis tiek išeina? Palaniau. Nu, tai nepaskambins policijai už tokį. Ai, nu, jis iš personažo neišeina, jūs turėjot kažką. Madam, galėčiau jūs išpinti. Ką ta? Ta nepėščia, nepasimėta. Ten nepasibaigė istoriją. Ten istoriją ir nutylė. Gerai, Davilė, ką mes turim, papasakot, kokie kaip tos apdovanojimai bus 10? Madam, papasakot, kokie bus tie apdovanojimai? Metų parodija. Okay. Metų bairis. Metų nusišnekėjimas. Metų tiesa. Tai, kas tapo kažkokią normą. Metų branda,
Metų tiesa, aš matau, kas nors pydras. Londono tiesa. Vaikystės istorijos. O, šitas bus įdomus. Tai žmonės balsavo, žiūrėk, mes nevaidinam, mes tikrai nežinom, kas, nebuvom kas nominuoti nebuvo ir nebuvom kas, nežinom, kas laimėjo. Aš nominuotų nieko, nu aš tai vis nieko. Prasme, negyvas, čia buvo negyvo eterio puslapį, Davilė parašė, sako, neikit, nežiūrėkit, jo, taip, teisingai, neikit, nežiūrėkit, bus įdomiau, tai bus įdomu. Kurios jums trys įdomiausios nominacijos skamba? Inga Jankauskaitė. Ne, Jankauskaitė per visas nominuotą, metų Bairis, metų Inga nėra nominacija. Mikutavičius nėra nominuota, nes susipykę esam su Mikutavičiam. Man metų vaikystės istorija, metų parodija įdomi ir metų tiesas. Metų tiesas. Metų nusišnekėjimas irgi zaibys. Man labai įdomu, kas bus metų skandalas. Kas tas skandalis? Man atrodo, top 3, blėt. Sėdi top 3. Ne, tai svarbiausia, kuris iš tų skandalų? Bet čia ne metų, čia šimto. Šimtmečio. Trijų metų. Ne, nu bet mes pavadinkim metų, nu nes kasmet. Šimt patkešim. Ne kasmet, mes pirmą kartą darom. Jo. Už visus 3 metus. Ne, kas šimto patkest. Kas šimto patkest darysim. Nedarysim metinį. Gerai. Jo. Gerai. Gerai, tai aš manau ir nebetempiam gumos. Nebetempiam, tuo grįšim. Išeisim, grįšim ir pradėsim apdovanojimą. Mantel. Nu, Aloizai sakalai. Ir tu būtum sakalas tavo kličkė toj grupėj. Sakalė. Sustok traukinį. Lėt varėčiau, nesustot traukinį. Ok, nu ką jau. Tas traukinis. Sustok traukinį ir trys vagonai iš galo. Jaukai, kas atvažiuoja. Aš negaliu nustoti rifinti mūsų grupę. Turėtumėm vieną gabalą tikrai, kur visi trys būtum atkalio tą traukinuką. Šokį. Ja. Ir jeigu jų, kur žinai, jūra ošia, tada žuvėdros ir visi. Visas bobas. Jo, su papais. Eitam į salę po žmonės aplink baseiną, Titanike senė. Nu. Pėsti įsikiptų kokį ir duokit dar aš palaikysiu jūs ir šokit. Aš iššokčiau baseiną. Jautrinį senė. Šokit. Kaip jums ar patinka koncertas? Ar norėsit istorijų po koncerto paklausyti? Lėt, kaip būtų jokingas. Klausykite. Bet aš žinaičiau, kad būtų jokingas. Mes čia dabar mes šnekam, žinai, bet iš tikrųjų ta, taip šia, tikrovė nėra tokia, kad užsipėsės. Viskas, nesuprant, reikia tam neturėti sakyti. Žiūrėk, aš esu vadybininkas. Aš esu jūsų vadybininkas. Aš kiekvieną rytą, 10 ryto ateičiau savo kolų ir prikelčiau jūs. Jo. Žinai, aš turėčiau kažko kaip Hitlerį. Jo. Turėčiau užmaišęs kažko. Prasme, bet jūsų... Rokelį pasisamdytumėm, jis būtų mūsų anesteziologas. Lašelinį plautų, lašelinis, viską ką. Ketvirtas nematomas tokį, žinai, kur mes užmėgam apsivėjame, jis ateina su kercheriu pas nupuškiu. Rakelis būtų tas, gerai, kokią stiprumą užmaisi. Kiek metų norit gyventi realiai? 10 ar 20? Dau jau stonko pažiūrėkiau, kitą savaitę realiai baigęs galioja. Mum rakelį reiktų, kad mus dar 20 metų, kad dar galėtumėm varyti 20 metų kiekvieną vakarą. O po 2 metų tiesiog mūsų kūnai pasiduoda ir mes visi trys iškeliaujam. Užtarnaut kaip Garis Albright. Paleis mums rokelis kažką vieną, visiems trim į vieną toksai ir išeina. Jo. Ble, gerai, už rankų susidėjome, šventojai. Nu, aš norėčiau dabar 20 metų turint, grot ir 2 metų širdutę pasiduodu, viskas. Pasirašau. Bet taip kiekvieną dieną, 20 metų. Jo. Nes nu ką tu 5-5 dar, tu išblėti į Everestą į kopstų dar sen. Tenisą žais, be šans. Inkstai bus parėję, kepenis parėję, šitas... Ko tu taip įsigarnai? 5-5 metų jau šis... Pats gyvenimas. Pats gyvenimas. Ne, aš turiu minyti, dabar va 20 metų turėtum geriausią gyvenimą. No. Kiekvieną vakarą. Iki 5-5. Ai, pasibaigtų, jeigu
Supratau. Ja. Ja. Ja, ja. Jeigu tu eikvotum savo resursus. Jo, jo, jo. Ja. Tai žinoma, žinoma. Ja. Arba galim gyventi kai lohui, kaip dabar. Ir nugyventi 7 metų turėti anūkų ir pato miršti anūkai ir ne. Nes mūsų nebeatsimena. No. Arba galim 20 metų gyventi taip, kad po 200 metų istorijos mokytojai ja, mūsų apie tiesą mūsų gepardus šne. Lietuvos moteris sakytų, ačiū Dievui, jie numirė, blėt. mūsų bronzinė statula šventojai stovėtų. Ja. Pajūro tam. O kai bet nugi, Apolono nugi yra didžiausias šventosios landmarkas. Aš seniai Paršelio rojus, manau. Paršelio rojus ir yra, ne? Jo. Ir Titanikas. Titaniko baseinas. Jeigu manęs pakažas paklaustų, kas yra šventosios. Apolonė šventoj yra tos trys sesės žiūrinčios į jūrą. Tai ten šalikų, su šalikais. Ne, bet vietoj tas tris sesis nugriautų ir mes trys tiesiog bronziniai stovim. Dramos teatre mes. Su taksidas. Ja. Tai aš sutikčiau, kad mano skulptūra vietoj tas sesės būtų. Su varlytėm. Ir aš sakė viską. Aš tupėčiau šalimais. Kaip maros. Su biletais. Rokai, pasirašai? Nori geriausiai 20 metų savo gyvenimą. Aš jau galvojau viskas, aš jau galvojau palikau šitą atsiminimams praeitį. Bet reiks vėl... Grupę, taip reiks vėl išsitraukti tada. Aš čia Rusijai. Kebrytė. Čiazai, čia mirga, marga, mums už nugaros, mūsų senieji partneriai. Nuo kelinto su naujais įskonis. Atėjo. Nu greitai jie atsirado. Kažką. Ras, greitai. Kiek, tik nelikinio. Kaip čia pasistatė, jie tik tai gamyklą ir pas mus iš karto atėjo. Ir šiandien jie pristato dar daugiau įvairiausių skonių, dar daugiau įvairiausių pasiūlymų, tokių mega party boxų. Kas įdomiausiai, tai yra... Čiazai išleido šaltibarščių skonio. Ir... Pas mane rankoje yra cepelinų skonio. Tikrai lietuviški traškučiai. Tai mes jau paragavom. Jo, ragavom šaltibarščių. Galiu pasakyti, aš dar sakiau prieš filmavimą, kai nebuvom ragavęs, kuo arba šaltibarščių bus arba geriausi ever, arba bus chojaviausi. Galiu pasakyti geriausia. Geriausia, gebra. Šaltibarščiai, čia tiesiog privalot pabandyti arba paragauti. No. Vizdės. Ta kokia gera. Visiškai. Ta prasė, kvepia kaip šaltibarščiai, skonis kaip šaltibarščiai, tik tekstūra. Labai malonu ant bulvės tie krapai. Aš jau matau mantelį toj šaltibarščių vanioj, tas filmą. Aš taip norėčiau šaltibarščių ir šalia šitų traškučių, kad sustiprint dar skonį. Bet visiškai. Aš šaltibarščių net užsinorėjau dabar. No. Gražinai, vasą. Čia yra vasariškiausias skonis, kokio su gyvenime čipsuose valgis, nes man iš karto dabar atrodo sėdžiu prie medinio stalo. Podinė bulvių virtų, šaltibarščių. Gerai, o ką cepelinai? Parodė, aš neragavau tam. Ai, ragavau, bet... Man tokiam cepelinai kaip cepelinai. Čia čipsai su mėsa. Ne. Man cepelinai... Labai... Bliamai, labai... Bet, žinai, gerai. Cepelinai šiaip kaip patiekalas neturi tokių prisiminimų kaip šaltibarščiai, žinai. Ja. O man yra... Cepelinai man pachmamais. Aš pamenu, paršelio rojų. Po koncerto ryte atsikeliam, Katleris dar miega, Rolandas jau kažkur kažką ten kybina kopose ir aš nainu šaldybaršį, sakau man, bet su dviem kiaušiniais. Jau buvo pažįstama, tu padavėja man jinai, atneša, kiaušinių nėra, ten mano naparnikas sėdi, sako, kur kiaušiniai, aš tai paimu ten čerkelio. O, sakau, va tau, kiaušinis baltas, baltas, čia balta. O, čia. Sunku. Kiek tu tokių istorijų girdėjai, blėt, kad... Aš nežinau, aš čia kuriu vietoj. Ne, aš supranu, čia nėra, nu, čia nėra konkreti istorija, bet teatro pasaulyje, LMT, ten sukantys turėti žiūrėti aktorių intervus visokis, ne? Ir vis tiek aktoriai tą turi vieną manierą, ne? Tokia šnekėjimą. Ir aš? Ir. Tada? Ir aš tada įvarčiau. Jos yra, nu žinai. Tu tai sucipė, kaip moteris. Sinti informaciją, kad jį užfiksuotų, pasakai žodį, nupieši situaciją, nupieši vietą. Tarpai, toj pačioj vietai, visą laiką. Nu, nebūtinai. Prieš tam tikrus žodžius. Už svarbį. Pauzė. Jo. Įeina moteris. Tu lauki, tu matai. Reikia žmogui vaizduotėje leisti... spėti susikurti vaizdinius. Tai va čia tas yra toks aktorinis kalbėjimas. Bet jo, ta maniera yra todėl girdėta ne vieną kartą. Parate. Aš manau, kad aš ir pats taip šnekėsiu. Tu, raškučiai. Ja. Jau dabar jau, blėt. Valentino šnekėtum. Dienos. Jeigu toliau gertum, taip šnekėtum. Valentino dienos rinkinys, pavadinimu Moving Night Set. Opa, pa.
Ir vėl skaudu galvą, ką padovanoti antrai pusėj, Hebrytė. Tai iš tikrųjų taip, kaip žinia, Čezas turi įvairiausių setukų, kurie yra sudaryti įvairiausiom progom. Šitas yra Valentino dienos setas, bet labai tinka Movie Nights. Kodėl Movie Nights vadinasi? Pirmiausia, tai pradėsim nuo to, kad jie duoda štai tokį nutrinamą, galima taip sakyti, žemėlapį. Nu, žemėlapį, filmų žemėlapį, sąrašą. Geriausių 100 filmų, kuriuos jūs galite savo pasidėję kažkur. Yra netgi, man atrodo, Google yra labai, labai cool. Yra netgi listai, man atrodo, knygų ar ten filmų, kuriuos turi peržiūrėti 100 per visą gyvenimą. Tai čia yra 100 klasikinių filmų, bucket listas, kurį jūs peržiūrėję, bent vieną iš jų, nusitrinat ir jūs sutiks yra su antraja pusė galbūt užpildyti. Ar vienam, ar su šeima, kaip jūs tik tai pageidavote, visą užpildyti. Tai dabar Valentino dienos proga, idealus labai geras pasiūlymas, tu panagrinėjai. Einam, pereinam pirmus 10, sakykit, žiūrėtų ar ne. Pirma virštinė įlūtė. Crawshank Redemption. Mačiau. Matėm. The Godfather. Taip. Matėm. Dark Knight. Mačiau. Matėm. 12 Angry Men. Matėm. Tie su tais jury, prisimusiais. Man reikia lietuviško vertimo. 12 įtūžusių vyriškinių. Schindlerio sąrašas. Matėm. Lord of the Rings. Matėm. Pulp Fiction'as. Pulp Fiction matęs kažkada seniai. Pulp Fiction labai geras. Bulvarinis skaitas. The Good, the Bad and the Ugly. Esu matęs. Jo. Clint Eastwood'o. Westerns. Ai, Westerns. Ne, mačiau. 6 metų, man atrodo. Fight Club. Matėm. Forrest Gump. Jo. Visai neseniai. Čia dar mum tokiem, va, ne? Jo. Nėra bategam. Likia peržiūrė. Bet viską man. 15 filmų jau. Bet, pavyzdžiui, mano, Jeva, tai garantuoju, šito top 10 virštūrių nėra mašęs ne vieną filmą. Gal vieną. Nes per ilgi. Jo. Nes nėra meilės per daug. Jo. Neišlaiko dėmesio. Jai patinka ta, meilė per realybę. Tai žodžiu. Namok. Jis eina į Netflix'ą, date movies ir... To how to handle ir let's go. Tai žodžiu, tokią dovaną jūs gausite, užsisakydami skonių, o ir sliau, tokį didžiulį gražą rinkinį. Aš šiaip noriu pasimti. Movie Night Out. Nesusikau. Pasimk. Pasimk jo. Tai yra filmų vakaro rinkinys, nes kam laužyti galvą ir kam nepatinka filmai, rinkinė rasite saldžius ir sūrius popkornus. Čia va štai yra, mes saldžius su Mantu jau suvalgėm. Taip pat surasite saldžius ir sūrius popkornus, plus 18 skonių bestsellerius, daržovių traškučius bestsellerius jų taip pat. Žodžiu, viską, ką gali norėti ir mėgti, žiūrint filmą vakare. Tai čia, žinai, kaip būna, eini per paletę, norisi saldaus, tada norisi sūraus. Tada norisi... Aš galiu net filmą nežiūrėti. Kartais buvo tokių palečių. Tiesiog norisi. Išsimeta į ekraną. Popkornai yra šiaip super geras dalykas dėl to, kad ilgai trunka, o kalorijų nėra tiek daug, nes ir baltymų yra. Super lengvi. Jo. Baltymų yra. Jeigu be cukraus valgai tuos. Jo. Ką dar naujosis lietuviškus skonius Čezo jau pristatėme. Taip pat Čezas savo svetainėje čez.lt pristato naujieną saldumynų mėgėjams. Tai yra šokolado rinkinys Chill Mix, kuris yra, tas atrodo... Ai, va tas, Chill Mix, palauk. Dovilė gal, ai, nepraeis. Matel, išbėg čia bus už kampo. Paimk tą, kur mes žiūrėjom. Jo, kur sprendėm, kas čia yra, Chill Mix. Taip pat nuo šiol galite pirkti ne tik dėžėmis, atsirado galimybė pirkti ne tik dėžėmis, bet ir vienetais. Saldumynus, skanumynus, užkandžius ir kitus dalykus. Opa. Dovanų rinkiniai, kuponai, siuntimas į visas Europos Sąjungos šalis. Taip pat galite nusiųsti dovaną, pridėję savo atvirutę, savo bičiuliui, draugui, kolegai, nežinau, į darbo penktadienį, tarkim, atsiunčiat savo į ofisą. Aišku, mes turime naujieną, kai galite pirkti 200 eurų vertės kuponą, su kuriuo draugas pats išsirinks, ko nori. Nusiunčia dovaną ir visą tai rasite čez.lt, pasinaudokit mūsų kodų, VTP100, gaukite pirmas valandas. Pirmas 3 paras 20% nuolaida, o vėliau liks 15% nuolaida čez.lt puslapyje, tiesiog įveskite kodą VTP100. Pso, ne, vyrai. Parodik šitie geri labai. Blemački, relax, supakuota taip. Rezumink, rake. Va. Sme... Hebra, jie žino, kad kaip parduoti. Kaip reik? Kaip šokoladas. Prekybą. Sudomint labai skanus. Ir be cukraus, man atrodo. Eik jau. Ja, tavo, buvo parašyta. Va, šitą va, valgiam išpakuotas yra. Balto šokolado skonis toksai yra. Ir su žaliais tikriausiai kažkis tai pagardais. Ar kaip čia pamyk. Va, parašyta. Čia jau netgi vitaminų yra. No sugar. A?
Pasakau. No, ai, no added sugar. Ne. Gerai. Pagaliau priartėjom prie blet viso vakaro tikslo. Kulminacijos vinies. Vinies, nu ta vinis jinai tęsis 2 valandas. Ta podcastu, tai kaip viena diena. Šimtas podcastu, tai visai nedaug. Visai greitai čia. Gerai, gerai, nu ką, tai Davilė papasakok apie dabar jau šiek tiek plačiau. Savo žodžiai, savais žodžiais, Davilė, neskaitydama. Tai tokia, kad patys geriausi fanai, ištikimiausi fanai, surašė savo prisiminimus. Tokiom žinutėm, ilgom, išdėstė. Tokiom, kas vis tiek nematot. Tokiom žinutėm. Yeah. Bet iš tikrųjų, ir aš iš jų išrinkau kategorijas ir tada žmonės jau visi balsavo. Tai balsavo tūkstančiai žmonės. Tūkstančiai. Šimtai tūkstančių mes kalbėjom. Šimtais tūkstančių žmonių. Ne, būt Instagramas buvo 2 valandom sustojęs, jeigu negalėjot parašyti niekam. Tarp pirmadienį, tarp 4-6 ryto. Čia mūsų. Reiškia dėl mūsų. Arba Rusijos kibernetinė ataka. Vienas iš dviejų. Bet turbūt, kad dėl mūsų vis tiek. Tikriausiai. Ir... Žmonės išrinko, žmonės balsavo. Žmonės žino. Žmonės žino geriausiai. Sakė, dalyvavo labai daug. Iš pradžių, kaip viskas vyko, tai tu paprašai, kad jie parašytų prisiminimus, ane, ir Taip. Tada iš tų prisiminimų sudėliojai... Atsirado konkretus klausimus. Mhm. Konkrečiam frazėm, svečiais, mintim. Ir okay. tada jau žmonės spaudė mygtukus ir balsavo. O tu čia, kol mes šnekėjom, tu žiai planšetę žvengiai, čia jėkinga kažkas bus? Jo, nes bus jau ištraukas iš podcast'o. Kas šis spėjo paruošti viską? Yeah. Right? Davilė, čia tu viską vieną darėjai? Aš viską vieną darėjai. Metų Davilė. Aš sakyčiau, metų Davilė. Ne, aš siūlau taip, mūsų... metų Inga yra mūsų Davilė. Jankovskaitė vis tiek, jinai daugiau padarė, žinai, nes nuo arenos, blėt, naujas albumas, bet antra metų Inga yra Davilė. Galiu tavo pavardę pasakyti, ar ne? Nu visi ar taip ar taip. Petkevičiūtė. Ką tu, Ciciliukai, man skambini per dabar, per laiką? Tai ką, startuojam su apdovanojimais, šimtiniais ir tiesiog žiūrim, kas čia vyksta. Puiku. Šimta. O tu su PowerPoint'u darėjai šitą prezentaciją? Keynote. Keynote. Ai, čia naujas kažkoks. Apple. iOS'o. Tai čia yra ne, populiariausiai žemperis? Nes rankų prikišis prie produkcijos. Gal people buvo populiaresnis? Gerai, anyway. Pirma kategorija buvo daugiausiai peržiūrėtas podcastas. Tai čia ne balsavimas, o jau tiesiog peržiūros. Tiesiog kategorija? Okay. Yeah. Nugrimskime prisiminimą. Čia žiūrimiausias mūsų podcasts, blėt. 650. Paleisi kažką? Bandau. Apie gritę, fetišus ir vieną. Gerai, sen. Kaip, tu sakai, nemiegojas? Aš nemiegojas. O kodėl? Todėl, kad aš atsikėliau vakar 7 vakaro ir negalėjau užmigti savo. Ryto ar vakar atsikėlim? Vakar, va, O tai kur tu, kada tu grįžai? Kad... Kada tu, kaip tu užmigai, kad tu 7 vakaro atsikėli? Stop. Dar ir praėjus. Reikia užrašyti. Nustonkus, tai pažiūrėjai tą Lauriną. Čia, gerai. Vargs Laurinas nekenčia. Metų žiūrimiausia epizodai, šiaip neme, vėl, nevadinkim metų. Ne metų. Čia istorinis. Yra vėl te patys žiūrimiausias epizodas. Šiaip šimtai tik. Kas galvojat, kad vat, su Maybachu bus žiūrimiausias? Tu galvoji. Aš žinojau. O kaip Maybachui dabar seks? Rakeli, tu jį ten labai mėgsti žiūri. Maybachą žinau, kad ruošiasi kovai. Kovai? Labai inirtingai, su Remigiju, maestro gintarinio ringo džentelmenu. Remigijum Viršilu. Man teko užblokuoti Maybachą, nes po kiekvienu postu pradėjo gaidžią emojis dėlioti. Jo, man tai, nu, toks, kur, nu, jo, palaukiu, galvoju, atsibos jam, žiūri, neatsibostu. Nu, tai sakau, galvoju, reikia, Laurinai. Stop, Laurinai. Laurinai, mes tau tikrai sėkmės linkim, tikimės, laimės ir prieš Viršilą. Ir pasirodo, nu, vis tiek. Žinai, žmogus Lietuvoje žinomas. Vardai visgi veikia, pavardės žiūrimiausias podcast 600 štuk. Antroji vieta yra praeitų metų podcastas apie OneLT. Tai, kur reikia Lietuvai ir asmenybės Bet testas. Ar jūs atsimenate? O čia ne su avim buvo asmenybės? Ne, čia buvo asmenybės testas, kur jūs atsakinėjot, tu labai jokiais, jisai negalėjo pasisakyti. Ir tam buvo labai jokingas arba nejokingas toks kardinaliai.
Ir vėliau bus ištrauka iš to podcast'o. O kodėl jis toks taip paėjo? Nes jis toks eilinis buvo, be svečio, be nieko. Tu galvoji, dėl testo jis taip gerai paėjo? Nežinau, aš galvojau. O paskutinis buvo apie vaikystės istorijas labai daug, dėl to jisai pasisekęs. 50. Blema gera, simboliškai, ne? Plius Lietuvos susiskirstimas, žinai. Jo. Gerai, blema, o jūs suprantat, per trys podcastukai yra 1,5 milijono peržiūrų, ta prasme. Nėra ką veikti. O kiek Jankauskaitės dainas klausė? Sen. Švyturi, jau kokie 14 milijonų. 14 milijonų. Tai mums dar tolikį. Per savaitę. Mums labai tolikį jos dar. Eina taip, Delfis, negyvus eteris, Jankauskaitė, pildyk. Pildyk. Ir dievas. Ir dievas. Talžų. Laižūnus. Apa talžūnį. Nu, Petriuką, apa talžūnį. Talžūnį. Dar talžūninį dar. Nu gerai, kažkaip numušė vaibą man tas gerai. Ne, istorijas nesuklastosi, okay. Kaip sakydavo. Mėgstamiausias pečias ir turėjome nominantus. Davilė, kokie buvo nominantai? Tai čia sudėjau jau tokius, kurie... Top? Realiai ne, čia buvo... honorable mentions buvo, ja. Ne? Ta prasme, garbingi paminėjimai. Jo, ja. O realiai buvo 7, kurie iškart išsiveržė į priekį ir aš sudėjau 5. Ok, kuris tas 5? Šiaip mane visai nustebino. Henry Match, Danas... Čia yra tas 6 iš 5? Ne, ne, ne. Žiūrėk. Čia, Henry. Gerai. Mėgstamės svečias, 5. 5. Jankevičių. Jis vaikas jau tenai yra nebeibaigt ant vaiko. Ar aš jie, tai, aš jau, ant gali, ant pilvo. Taigi, aš jau ir kai... Ne, bet jeigu tu į vidų baigi, ne, nebaigi ant ne, vaiko. Ne, tai jis yra maišė. Atskirai kamarė. Ne, kita pusė eina. Aš, turi, prieš, viską, aš ir dabar, kai jis gimęs, aš nebijau ant jie baigti. Jis vis tiek iki kokių 2,5 metų jis net... Labai geras, labai geras. Seni, bet aš dabar matau, aš pertraukinį visus, blė. Ja, ja. Dabar, nepamatyti. Užteko 2 minutės pažiūrėti ir aš jau matau. Nes aš matau, kad Jenkis norėjo minutę anksčiau tą bairį pasakyti ir negavo pasakyti. Gerai, aš irgi, žinai, nesu šventas, bet... Kada keistis, jeigu ne po 100 podcast'ų? Taip. Nesikeistis. Po 100 podcast'ų mes ką, tarėmės jau. Šiaip mes 101 padarę esam. Nu jo, jo. Tai. Darysim tyrimus žurnalistinius. Ir jau buvo jisai blogas. Apie politiką daugiau, ar ne? Jau užblokavo jį, jau N18 turbūt. Jo, jo. Gerai, tai Jenkis penktoj vietai. Aš kažkaip galau, blėt, Jenkis galau tikrai bus aukščiau. Čia žmonės taip sakai. Bet jisai rinko tikrai labai daug balsų. Aha. Kas yra daug? Tarp pirmų 5 labai nedidelis skirtumas, ne? Kažkur taip, 100 000. Pirmi 7 tikrai kardinaliai atsiskyrė nuo viso kitų. Wow. Ir ėjo labai lygiausiai. Kas paskutinis buvo? Nu, ne, ne, ne. Neduom. Nereiktų taip. Kodėl? Jaučiu. Yeah. Nu, nes tada nebenorės žmonės. Nekenčiu. Jeigu mes juos rušiuosim. Rušiuosim, jie. Aš manau, kad čia kaip Eurovizijai. Paskutinė vieta 407, o pirma vieta 500. Pas 15 vietų jau buvo paskutinė vieta mąstymo medija. Gerai. Svečių tipai. Ketvirta. Svečių tipai. Merginas buvo ketvirtoj vietoj. Ja? Yeah. Gerai, trečią vietą turėsim atspėti. Nu ką, žaidžiam? Nebuvo susipykę. Nu ir dabar stonks. O taip mano žmona, blėt, mane bučiuoja, sakė. Kaip gelminė, bučiavo su manim, kaip kad bonkė būtume išsukę. Pirmi tie du bučinukai. Šiaip keista, kad mūsų panas tik ketvirtoj vietoj, nes kaip panas pasikviečiam peržiūros, tai jo, labai. Šoka, ne? Jo, jo. Bet žinai, kaip norėtume dažniau su panom daryti? Special, galima kažkokį pasidaryti su žaidimą, man visai patiko. Vieną kartą per 3 metus. Ja, iš kelionės. Iš kelionės, į kurią mes vis tiek važiuojame. Žaidėm iš kelionės į Graikiją ir taip galas, kad mes į Prahą išvažiavam. Ja. Nu, tai buvo pats paskutinis praeitų metų podcastas, ne, prieš praeito sezono, pavadinkim. Tai taip ir sformulavo, dar tos čia yra ketvirtoj vietoje, ne? Gerai. Aš taip Aistį grįžęs ir pasakys, Aistė, tu esi ketvirtoj vietoj mūsų kanale, kaip svečias, tai ne, kad karūną, kai sako Gedriukas, karūną nusimk. Ir eik bulėti indų plavą. Dabar spėjimas. Spėjimus. Kas trečioj vietai? Spėkit savo trejetuką visą gal. Aš sakau, gerai. Aš neatsimenu visus svečių iš to. Klajums, Bartuševičius ir Emilis Jakubus. Aš manau, Bartuševičius, Emilis... Ne, gerai. Klajumas. Bartuševičius, Klajums, Emilis. Aš manau, Emilis... Bartuševičius Klajumas. Jis savo, kad ką nors. Nu tai ką, kam? Tai mes, aš pirma... Gerai, Gelažnikas Arūnas. Gerai. Rožinė Majūnas. Vaidotas. Kaip mes Vaidotą pamirsim?
sako, koks čia bus filmas, aš pavyzdžiui papasakos, sako, ai, polisiauto žaidynės. Tai čia kūroje bus kaip kaimo, ne kaimo policija, šitas, gaus iškvietimas, kažkas tokio. Sakau, ne, nu gal ir bus, kuo znait, žinai, kažkas tokio. Sako, blėt, kai aš nepernešu Katlerio, tipo, blėt, to Grincevičiaus, nahu. Sako, jie, blėt, tokie debilai, du, va, Olega pasižiūrė, Olega žiūris, devys kūrė kažkas tokio. Ir aš sėdžiu, galvoju, eiks, na, ir vis tumas. Ne, ne, ir tau sako, aš gale, sakau, blėt, jis labai... Čia vaidutis pasakoja, man atrodo, kaip į taksą įsėda, ne? Jo, ir kaip į taksą įsėda, jo neatpažino ir taksistas pradėjo stumti ant Katlerio ir ant Grincevičiaus. Kokie o Grincevičius atsėdys, man atrodo, per vidurį, tipo, gal... Ne, jis sakė, pačiam gale dar su kaukė buvo. Atsilenkis. Jo, jisai su kaukė buvo ir visiškai nematė, ir tik tai pritarė viskam. Bet jis po to kažkaip išryškino, kad čia sėdi jisai pats, ne, ir tada neatsiminda Vilė. Man atrodo, ar ne Grincevičius, ar kažkas iš jo draugų pasakė, ten vis tiek sėdi Grincevičius ir tada... Nelabai... Blent, kaip mes... Gerai, antrai... Žiūrėj, dėl ko Grincevičius pamiršim, nes neduodam šnekėti. Pertraukinėjot, neįsiminė nieko. Emilis. Kaip Emilis, blent, antroji vietai? Nesiskėpės. Kai man sunku šnekėti toks dalykas, aš kartu noriu atsiprašyti, kai šnekėjau, kad kažkokias nesąmonės, šitos visus dalykus, ką prieš tai šnekėjau, nes... Visi gerai pasakyti. Aš nes gyvenim tokių rimtų dalykų šnekėjais, na. Kaip tu ką tu manai apie antivą? Aš dabar sėdžiu galvoju savo gimtas. Tai kur? Kaip tu nahu, ką aš ką tik pasakiau? Tai tu nieko nepasakai. Bet sėkingai. Aš galiu paplojami. Jo, štai plojimai. Jo, normaliai kažkiek. Tai palauk, nepaskelbėm pirmos vietos, tai tik kandidatai. Ne, tai paplosim visom vietom. Ir penkta nusipelna plojimų. Bet trūko dabar žmogaus galvok ir sako, kažką aš jaunų komiką. Ir kaip tik va buvo Emilis buvo. Sakau, gal Emilį. Producerė. Nu gerai, pabandu. Pakviečiau. Galėjo Emilis. Nebuvo, neturėjo vestuvį ar ten kažko tą dieną. Ir neskis, kas prieš ką kovojom, bet prieš irgi žinoma labai žmogą. Emilis atvarė į galvok, atvaro, ta prasme, daug žinomesni ir seniau buvę žmonės, seniau žinomi žmonės ir daugiau nuveikė Lietuvoj ir tokia, ai, čia prieš kameras kažką, Emilis perėmė viską, pradėjo kei. žinai, ką imam, B imam, nes paim tą mergą išrūrina ją. Emilis, tai ne. Tai ką galvo? Nu gerai, paspoilins. Kitoj komandai buvo Aleks Ramanauskas. O, gerai. Ir Aleks Ramanauskas, ir vis, ir kažką, žinai, jis pasako, Emilis kažką, visi žiūrėjo, Aleks. Aš žinai, Aleks ir nu visiek, jis tas toks, kur... Kompasiukas. Jo, jo personažai keikėsi, bet jis pats, tipo, aš palieku, aš Boleslavą palieku už durų namo. Ir aš grįžęs namo, grįžta Aleks. Jo. Jo, prasme, jisai ne tai, kad iš jo kiks mažas šalgė neišgirsi, jisai kirčiuot net neleidžia netaisyklingai. Jo, jisai ir vedėja pataiso, jis dialogė kartais būna pataiso kirčiavimą. Tai aš tiesiog Algio Ramanauską veidu. Žinai, va taip sėdėjo ir Algio. Gerai, garau, pasidėt tą tortą pagalvėje išpisa. Žinai, kai atrodo, Emilį atsivedžiau draugelį į balių, kur tėvai... Nereikti jas taip, nes... Ar tau susigers per odą stonkų, atsiriš kodai visi iš... Kodai bus nulaužti. Aks. Labai greitės. Gerai, tvarko. Pro septynį. Čia aš įsitikau, bet aš išsiskaitysiu, tai čia gerai padama. Lemdės negalėjau. Jo, viskas labai. Labai negražiai. Skaudėjo širdelę. Skaudėjo labai. Nu, įsitvarkė. Tai va, tai jaučiausi, Emilė atsivedėsi laidą kaip pas... Jo, kai atsivedė savo... O jis normals, jo, jis įsibys, gerai mokosi, žinai, aš... Kur apgyniai, jo, ir dabar... Jo, ir pas draugo tėvus geria, ir savo plius vieną atsived kitą draugelį, pusbrulį, tarkim, kuris, blėt... Jau pizdino kažką. Ketvartais vakar. Mokosi, žinai. Keikėsi atsivedė, stalo gėdo dar. Kurvo, kas čia per lašį? Taigi pauk, iškirpsi, taigi pauk, iškirpsi, blėt, kas čia vyksta, aš nesprant. Gerai, pirmoji vieta. Bet žmonėm patinka. Labai tinka, ir aš manau, kad dėl to, kad visai neseniai buvo, pala. Čia kaip Eurovizijai atlikti paskutiniam pusfinalyje dainą. Kur tada yra, nes man dabar liko du variai. Bartuševičius. Ir Klajumus. Bartuševičius. Bartuška. O kur liko vienas kitas? Klajumo mūsų podcast'o nežiūri ir manau, žinia balsavo. Ten atskiri fanai. Kitas liko šeštoj spintoj vietoj su Henry Match. Kas? Klajumas? Kitas. Ai, kits. Okay. Kitas? Ir?
Mantas Bartuševičius. Sveikinimai. Skaitovė. Galiu perskaityti, ne? Gerai, savo tempu. Na. Nu. Pinskovienė. Rytas Prienai, Širvintose ir cirko fiasko. Dabar gerai, bet į salės galą. Kad ir gale. Labai žiokis, labiau žiok. Kad ir gale girdėtų visi. Įsivaizduok, kalbi paskutiniam žiūrovui. Įsivaizduok, nori kažką pasakyti, o čia yra troleibusas. Taip, ir tu per tą troleibusą turi paduot. Kodėl mes įdegė čia tokie esu? Vasarą. Nu gerai, mantelis yra tikrai ir mūsų mėgstamiausias. Aš biškį apie mantelį gražių žodžių pasakysiu. Nes pirmą vietą. Bartuševičius yra unikumus Lietuvoje. Nieks jo neprašė nesikeikti, nieks jo neprašė apie seksą nekalbėti. Jisai atėjo į humoro klubą ir sako, aš paimsiu Lietuvą. Su gitarą. Net... aš nesižeminsiu iki jų lygio, iki klozeto humoro nesilenksiu. Lintu su lygio. Prasme, jisai gali nueiti, jisai gali per bažnyčios publikai padaryti stand-upą ir ta publika sakys, taip. Koks jokingas berniukas yra. Va čia yra talentas, žinai. Taip. Mes loderėje. Mes negalim vienam lygi su jo būti. Jį žiūri ir šeimos, jis yra LRT. Vaikai mano žiūri. Jis yra LRT, aš jas, blėt, MTV, ne, nusišnekėjau, TV6 aš jas. TV6, TV8, nišinė publika, moterim tik tai skirt, tai ką aš žinai. Aš LRT plus. Jo, LRT kultūra. Tas po 12, kur rodo sekmadienis, italų filmus. Jo, Rolka Lanka yra. Rolka yra, seniorai. Toks muzikinės kaukės, karočių visokios. Man viskas gerai. Jo. Bet kaip čia, kaip ir visur, antroji, trečioji vieta. Amžinai trečioji. Amžinai, LRT yra Lanka pagal reitingus. LRT visus ima. Ne, tai TV3 žiūrimės televizija Lietuvoje 18 metų. Tai čia jūs taip sako. Jie taip sako. Komercinė televizija. Okay. Pati žiūrimiausia televizija Lietuvoje yra LRT Forever and Ever. Jų net nesimato. Ir paskui ten tos komercinės tarpus. Jis ten dėl kaulų. Dėl trupinių. Jie taip sako, nes LRT vis tiek reklamos negalima pirkti. Jo, tai yra nacionalinis transliuotojas ten be klausimų. Ir radija, ir telikas, visi jie ten pirmoje vietoje. Ir tada jau kaunasi tarpusavė kažkiam dienom, vieni laimi, kiti laimi, ten projektai laimi, pralaimi, tralila. Aš tai irgi apie Bartuševičių noriu pasakyti gražių žodžių, kad yra žmogus, kuriam visada parašęs, tu niekad nesulauksi atsakymo ne, kur yra tas stereotipinis tostas apie draugą, kad paskambink, bet kuriuo metu tu visada sulauksi pagalbą. Dėl šito aš ne bet kada atrašo. Va tas ir su Bartuševičiu. Gal aš turiu kažkokį kitokį. Tu kitokį prieimą. Jo. Man jau nebetrašo Bartuševičiu. Ne. O aš žinau, kad jeigu reikės podcast'ui kažkokios pagalbos, skečiui pagalbos, reklamos kažkokios pagalbos, visada bus draugelis, bet ir žinantis savo vertę labai, bet ir visada draugas, kuriam nėra gaila draugams dovanoti nei savo draugystės, nei savo talentų. Tai yra išskirtinis žmogus ir tikrai visi laurai jam, visos gėlės jam ir mylėkit jūs jį, garbinkit ir šiaip, ahujienas bičius. Ir su praėjusiu gimtadienį beje matė. Ir tarp kitko daug blogesnis negu jų. Nu, ta prasme, jis kitoks yra negu jų, atrodo. Bled, jis yra... Jis yra ne vien moterį primušęs. Jo. Kiek, nu, jis irgi, jis pinigais išsiskinėja. Jo. Jo. Prasme, mes tik apie humorą, tik geriausių žodžių. Bet asmeninis gyvenimas jo, man yra nesuprantam. Aš pirmą kartą išgirdau celofans, kai ant Bartuševičių šiaip sakė. Nes, ne? Jo, jis turi tą pravardį. Pirmasis turėjo. O aš girdėjau, kad jisai, pavyzdžiui, prideda kačiukų į maišą, uždaro į bagažinę ir mašiną į upę įvaro. Jo. Negirdėjote apie Bartuševičių? Jo. Tai... Vilkijoj čia nuo to skardžio. Jo, ir jis rūko cigaretę, gal mašiną rėdo pabiškį ir tada nuo skardžio. Ir žodžiu... Aš girdėjau, kad jisai savo žmoną, kai buvo šitam... Kurio žmoną? Miktarį. Pirmą tą. Bandė Jordanijai parduoti. Aha. Jo. Jeigu mes abudu girdėjom, reiškia, čia turi būti tiesa. Tai kitą kartą prieš tiesiog prižiūrėdami jo humorą gerą. Vaikas, įsiminkit tai. Pagalvokit, kas jis yra. Jo.
Jo. Žmogus. Kur tie kritogramai? Gal tai... Kur tie pinigai eina? Jo. Ok, metų parodija. Taip, laimai, Mantui Baruševičiui, mūsų geriausiam išrinktam, jūsų išrinktam. Svečiui. Podcasto svečiui. Gerai, čia nelaimėtojas, bet įžanga tiesiog. Metų parodijas, parodija. Nominantai. Matai, visi radijo vedėjai yra tas... O, šiandien važiuodamas į darbą, beje, aš pastebėjau, kad... Apie rengėjus. Visą laiką važiuodamas į darbą, pastebė kažką. Ir, ir šiandien mes pakalbėsime, ar krapštydamosi už vairo yra legalu. Lady Kings, bitch. Metų parodė, čia įrašyta jinai yra radija. Ne, čia įrašytas tiesiog parodijas, ane, kurias yra mes... Yra visi kandidatai. Visi Dar. Kandidatai. Ir iš jų kažkas laimės, ane? Vienas, trys vietos. Ai, tu top trys parodė. Trys, super, gerai. Kandidatai, Jurgitas Jurkutis parodė, Mantelį tu darai, man atrodo, ne? Ne, man atrodo... Abu darai. Aš būsiu nepiglušta vietą, aš manau, rakelę parodėjai pirmą vietą. Gali būt. Aš vieną moku, bet ką moku? Aš sakyčiau, kad man, pavyzdžiui, geriausia parodė ir juokingiausia buvo, kaip Elgis Panas klubas su... Gerai, top 3, tai rakelę. Aha. Nusėdas čia ta, kur jis atsiprašymai tai padarė. Ar matyt. Nu, buvo. Ne, nu kur čia būna, man atrodo. Kur už kur, kur yra skandalas, ne? Šeikiš. Šitas gali, bet jis tą parodė truko 2 sekundžių, ne? Neilgai buvo, neilgai, man atrodo. Bet man, aš sakau, kad man buvo ją smagiausia daryti. Arlausko per vilkus, atsimeni? Kauno eglės savivaldybės darbuotojai. Blet. Aš galiu pasakyti, kuriems man, pavyzdžiui, aišku, labiausiai, pavyzdžiui, patiko, tai buvo Kauno eglės, buvo labai. Tada aš tai pasakysiu nuo dušės, man labai visą laiką patinka visos parodijos, kurios yra susijusios su Marijampolė. Kažkodėl tai. Ir manau, kad kadangi mano stichija, tai žinių, radio, laidų, renginių vedėjų parodija irgi yra labai jakinga. Man asmeniškai. Tai aš top 3 šitas išskirsiu. Aš atsimenu, kad mes jūs labai daug prisijuokėt, kai aš dariau Orlausko parodiją avių ir vilkų podcast'ą. Atsimeni? Jo. Šiaip realiai seniai čia yra labai lygias ir geras parodija. Ahujienai. Nu, važiuojam. Norėčiau, žinai, kad būtų kaip šeimos albumas iškarpyta, kur galėtum visada pasižiūrinėti. A tu na pirmas vietas. Ai, tai čia viena vieta. Rokelė. Čia yra prancūzų parodija. 10 balsų. Tai yra Kauno. Kauno eglės savivaldybės. Pirma vieta, rokelė parodija. Rokelė parodija. Ne, nu rokelis yra. Konkurencijos. Bravo. Bravo. Vyvo darlė, rokelė. Ir tai yra ne tik rokelio parodija, bet tai yra padėka visų fanų, aš manau, ir pačiam rokui. Nes jeigu ne rokas mūsų podcast'e, vėl tie patys vis tiek nebūtų, būtų kaip žiedas be deimantų. Yeah. Žinai, be rokelio. Bet aš tik pasakysiu, kad rokelis, nes čia nėra šiaip realiai jo tikra parodija. Jo, prasme, čia yra... Mes rokų šitą šnekė. Rokelis taip nešneku, bet mes kūrėm personažą, kuris žmonėm prilipo ir... Labiausiai man patinka, kai žmonės vis laiką ant bet kokio operatorius, kuris būna šalia, klausia, ar čia yra rokelis. Mes penktąjį dirbam, žinai, šitas. Ir vaikšto operatorius šone visur filmuoja ir ten vienas žmogus priejo. Geras podcast'as. Ačiū rūkelis. Ai, dar neko nepasakiau. Mes buvom šį šeštadienį į materiją kiaužėję po Jungle King'o su Rolka, gin toniko išgert. Ir atsėdam, buvo tokie 2 ar 3 bičiukai, pradėjom su išnekėti. Ir prie atsak 2 panos, ai, mes čia pačioj kažkas per daug triukšmą norim čia su jums pasidėti. Ir pradėjau, ai, vėl ta pats, tu ne rokelis tas? Ir tiesiog ant random bičio. Nes aš sėdžiu, man ir tas berniukas. O tu rokelis? Jo, sako, rokelis. Lėt, aš tave kitaip įsivaizdavau. Ir mes yra čia pusę valandos, kol sėdėjom, mes gydėm, kad ten rokelis sėdė. O ten kas toks sėdėjo? Tas random bičio. Kažkoks. Aš pažįstu, jie Arlandas. Ai, pažįstu. Tai prastumėm rokelį kaip ne rokelį. Tai... Gražus tu rokelį buvai labai. Bičius, jo. Man jau varmas. Su mum nešnekė. Ir su mum nešnekė, su rokelį. Žinai, kur ateini, tipo, vėl taip pat sėdi. Bet, blėt, rokelis, fainiausias. Jo, gražiausias. Rolkai iš taškas. Su fanar. Nes bėgo nuo arą. Jo, iš ko video, ne, ir iš užsakytas.
Tris metus galės. Čia padaryk man kavos, kurvo. Šoferi. Šoferi. Tu kurvo vairuotojų, padaryk man kavos. Blet, Rakel. Kaip dabar išvairuoji? Išvairuok. Išvairuok šitą. Ko neišvairavai, kurvo? Prisiparkuok į kampą, kurvo. Kurvo, tu paralelinį kampą padaryk. Oi, Rakel, bravo. Nu, o bet Rakel, iš tikrą buvai ten Dagestan? Ne? Nebuvai? Jo. Jau. Šiaip iš Dagestanų Bartuševičius Rakel prisivežė. Nes Bartuševičius taigi su visais tais turėjo kai ginklų priekybą užsiminėjo dar prieš Vilkijoj, prieš ateinantį humoro klubą. Jisai atsivežė rakelį. Jo dabar suėjo. Jisai atsivežė rakelį. Ja, šiaip jis daug yra geras bičias, kuris plaštakį gerai valdo. Ir kastetus daro. Ir labai gerai. Bartuševičius dar yra... Jeigu nesklys dvi ar tris moteris pardavėsi į Jolandį išvežęs. Prasme, negaliu pasakyti, kad su jūsų tikimu, bet šitą faktą žinau. Ar dvi ar tris, žinok, nepasakysiu. Bet jos dabar, aš kiek žinau... Ne, namus pasistengsiu. Startupė, vieną startupė. Vieną vienaragį. Jauniklis. O! Tai dar padarėm vieną prieš pertrauką, ne? O, davai, davai. O, mats, ne mats. Tai dabar prieš pradedant paklausom video. Gerai. Seni, vat, pavyzdžiui, tu kažką va, pasakysi per podcastą ir kur žmonės po kiekvieno podcastu rašys, ne, ten, blėt, patraukit stonkų, ne viskas, jo, ten cancelint. Tai jau nebegalėjo klausyti. Galvoj, bus toks laikas? Režisierium. Tai jeigu ten apie ką žinai, o jie kiekit, kad ką? Palat, sakai, be šans. Be šans. Ne, sakai, po 30 metų nebent apie pedofiliją. Lietuviai neturi kritinę mąstymą. Jie neturi kritinę mąstymą. Blė. Ką dabar galvoji? Kai tave jau tris kartus kenceliu. Nuo šito epizodo tave jau tris kartus kenceliu. Žinai, ką aš galvoju, kad buvo irgi vienas geras komentaras apie visas mūsų parodiją. Ai, ne, vienas geras komentaras buvo galbūt po straipsniu apie tą cenzūras, ribojimus kažkokius vaizdo turinio internetinio kurėjo, kad šiaip sako, Zaibys buvo pirmieji podcastai, nes tada nieks dar nieko nežinojo, mes šnekėjom drąsiai, ką norim, o dabar mes esam tokie Nu, dideli, matomi labai daugam patinkam, bet daug yra kam ir nepatinkam. Ir turim šiek tiek būti labiau pukuoti, labiau prisisaugot ir kiekvienas emocingesnis kažkoks išstojimas, kuris galėdavo pasikartuoti pirminiuose podcastuose, dabar jau tiesiog Aš tai negali būti. Aš tai manau, kad būt. Tiesiog yra kitaip, biški. Aš manau, kad mes supratom, kas mūsų fanam nepatinka ir mes to vengiam. Nes pradžiai mes nieko nežinojom. Šnekam tiesiog, bazarinam, nežinom nei savo publikos nieko, dabar žinom. Apie politiką labai nepatinka, žinai, apie skiepus nepatinka, karočia. Tai mes tiesiog biškį supratom ir tam, kad tiesiog komentaruose nebūtų shitstormo kiekvieną kartą, kur tu galvoji, ar gerai, galim kažką pasisakyti, bus, tarkim, trys punchlainai, bet žinom, kad bus shitstormas. Ar verta, ar neverta, žinai, tipo. Ir nu tiesiog priimi tą tokį suaugusio žmogaus saugesnį sprendimą. Galim prisipažinti, pavyzdžiui, kad esam tikrai nemažai medžiagos ir iškirpę. Tai nebūna dažnai, bet yra buvę tikrai tokių epizodų, kur pašnekam ir po to... Ir rūkamo pačioj, šitą reiks paskutinis penkis minutėlis. Čia buvo apie skiepus, man to tokiai prasidėjo. O kol dar nekilo naujus skandalus su Robotegom, tai čia yra tiesiog bairis panevežį taip tie 15-mečiai, kurie žinojo, kad niekad nedirbs, vadindo visus, kurie nori dirbti ir tiesiog mes šiandien pavartojom kelis kart žodį, bet mes nieko neturim prieš dirbant žmonės, pats esam dirbę ir dar dirbsim ir šiaip dirbam, karočiai. Dirbam normalų darbą. Ja. O dabar, Davilė, kaip bus top 3 vietos vienoj skaidriai? Ar... Vienas labiausiai įsiminęs skandalas. O jis daugiausiai procentų surinko by far, ne? Tai aš sakyčiau, kad kurjeris skandalas. Kurjeri, ne? Manau, kad pirmoji vieta. Ką tu? Einam iš karto prie jo?
Ar aš galvoju, darysim pertrauką, ne? Ne, tai skaidrė. Pažiūrim. Kur yra skandalas? Feminiečių skandalas. Ai, žiūrėjau, man tėlį. Ne, femini. Ai, aš galvoju, kad manas bus visi skandalai. Aš į vieną įsivėliau, kur yra įstonkus. Ukrainiečių, ai, va šitą. Ukrainiečių, mūsų visų trijų gal netgi. Jo, tai čia buvo pats pirmas tas dar, kur reikėjo raštą. Jonu Oman. Kur rašėm raštą, kad tipo mes nieko čia nepažiūrėjom. Čia aš nepasakyčiau, kad buvo skandalas, čia buvo ahujienas bitas. Ir telefonų skandalas. Bet jis jo, žiūrėjus buvo geras, nekingas. O kodėl Agnes nėra skandalo? Ai. Nieks nėra. Ai, vala. Dar nieko nes, dar Davilį. Nu gerai, pažiūrim pirmą vietą, Davilę. Jo. Ir... yra daug žmonių, bet jeigu žmogus dirba... Seniai, bet čia apie cancelinimą mes nekėjom tam pačiam podcast'e, kur sakėm, negali būti. Ir po... Nu, kur yra tavo šiuo, kodėl aš tai negaliu sukritikuoti? Ta žmonės ir bandė mum pasakyti, kad stonkus, neįmanoma žmonės neturi kritinio mąstymo, also stonkus, ten fucking kurieriai... Parodik dar, dar paklausyti šiaip. Su kepurė, kur... yra daug žmonių, bet jeigu žmogus dirba, nežinau, 30 metų kurjeriu, ble. Nu, ble. Nu, kur yra tavo kažkoje sėkėmybė, nu, kodėl aš tojas negaliu sukritikuoti? Iš šono, ne? Pavargis. Pavargis. Vargš žmogus. Ne, aš suprantu, kodėl kilo tas... Nu, tiesiog buvo... Mintis ne taip gal išdėstas. Ne taip išdėstas ja. Mintis. Timingas buvo pats prašiausias, nes buvo lakrčio galas, ruodžio pradžia, ne. Man atrodo, prieš pat. Man atrodo, mes po šito skandalo jau sakom, einam atostogų, nes COVID-ai prasidėjo. Ir tada tas skandalas, sakom, turim iki naujų bent vieną padaryt, kad pusantro mėnesio nesimarinuotų šitas šūdas, nes po to nebegalėsim grįžti. Jo, ir tada buvo sunkus laikas šiaip visiems. Labai, labai. Buvo labai tamsu, labai gūdų, labai liūdna, žiemą, liūdna. Pikta viskas buvo, neškom ko pikt. Mirė daug žmonių tuo metu, iš tikrųjų tas virusas buvo chujovai, nu toks stiprus. Skiepų nebuvo niekno, blėt, ar buvo skiepų? Nebuvo. Nebuvo man. Čia buvo iki naujų. Čia buvo prieš pat praniuko gimtainį, aš atsimenu. Prieš pat. Ja. Toks plėt. O dabar žiūrėk, palygink save, čia metai atgal, ne? Pažiūrėk, į save čia ir save dabar su taksido, blėt, sėdė. Nu, taksido, tai su taksido, bet tai žiūri savo veidą, paakis ir akis, pažiūrėk, kokias. Sen, tu atrodo, aš eičiau pro tave, aš pradėčiau bėgti. Jeigu tu tik į mane, aš tavęs nepažinočiau, eičiau su dviem maišais iš parduotuvės, tu į mane pažiūrėtum, aš mėščiau maišų, sakyčiau, fuck that. Aš noriu savo gyvybę išgelbėti. Bet klausyk, čia buvo toks laikotarpis, man irgi, aš žiūriu save tokį spogais išmuštas snukelis. Man tada, žinai, čia, kai sėdi namuose, mes nieko nedarydavom, tipo, tiesiog kompas, kažkoks ten, va, gėrimas, belenka valgai iš eilės, nes nebematai prasmės, negalėjai sportuoti, negalėjai tik kiemą tenai, nieko negalėjom daryti. Ir aš manau, buvo toks depresinis labai metas visiems. Aš tai šiaip galiu, galiu prisipažinti, kad, pavyzdžiui, atsimenu, išvariau po šito podcast'o, ten prasidėjo šit stormas, iškart prasidėjo šit stormas, ten du gal komentarus perskaičiau, viskas, nebeskaičiau aš po to podcast'o niekada nieko ir pirmą kartą, man atrodo, dabar žiūriu pirmą kartą. Buvo išėjęs pasivaikščiot, tipo, ten prie Vilnelės, prie namų, tai buvau su klupis biškelį jau atsėdęs, nes galvojau, what the fuck, kur, ką aš, toks, žinai, ir, blėt, ir piktai ir ant savęs, ir, bet ir iš kitos pasigalvojau, blėt, what the fuck, žinai, kas čia buvo, kodėl man turėjo taip atsitikti, nes kur va to heito, blėt, niekam nelinkėčiau, žinai. Sen, kai jau tapinus postus, žinai, kur, ir dar kas jokingiausia. Ta prasme, čia yra, timingas yra super jokingas. Va čia aš paklausiu tavęs, ar galvoju, kad kada nors gali, ką nors cancelinti Lietuvoj, po 5 minutes later. Ir dar kitas timingas buvo, mes tą pačią savaitę važiavom ir sakai, o blėt, bet tapinus, visus klibina, bet tu sakai, bet tapinus, va, pavyzdžiui, mūsų neklibint. Kad ir ką mes pasakytumėm tapinus nedaryt postą, nes ten, ar tu sakai, ar kažkaip, ar mes per daug gerbė, ar per daug draugelį, kažką tokio.
Ir tada po savaitės tapino postus apie mūsų šitą visą. Ja, bet man... Atsiminti šitą? Ja, atsimenu, aš netgi tą postą atsimenu. Aš apie tą postą irgi turi tokią biškį nuomonę, kad tai yra reitinginė. Tipo, negali nesureaguoti, žinai. Tipo low hanging fruit. Ja, jeigu tapinas, pavyzdžiui, tapina kur nors nufilmuoja girtą, kad ir nevairuojant šiaip girtą, mes tikrai panalizuotumėm tą video. Nu tiesiog, nu, nes tai apie tai šneka visa Lietuva ir mes atspindim ir reikia pašnekėti. Negali nepašnekėti čia. Labai... Pyk čia nėra. Jo, nėra durnų, kaip sako Naglis. Ką? Nėra durnų. Tai va, darom per trukį. Blet, įsiminiau aš tą laikotarpį, eina nafiks. Dabar aš žiūriu, kai mes atrodėm, blemba, dabar daug geriau atrodom. Ir aš nesuprantu, kodėl. Aš, pavyzdžiui, tris savaitės kirpyklai nesubuojęs man, blet. O turi, Davilė, prie savęs mūsų prieš pirmą podcastą, kur mes įkėlėm fotkę, kad taip, ei, Hebra, nuo šiol Rolandas Mackevičius, Tonkus ir Karleris darom podcastą. Atrasi, aš Instagram'e turiu įsikėlęs mes stongum, nes nežiūrėjom. Tokia, kur atsisėda, vaikai, 34 metų vaikai. Bet iš tikro, kas yra? 3-4 vaikai. Žiūri savo fotkai, blėt. Prieš metus gal, blėt, narglysko. Aš prieš metus nesuvokiu. Aš pradėjau, ne, bet, pavyzdžiui, kokiu 2018-2019 pasižiūrėjau. Taip, prieš 3 metus. Man užtenka pažiūrėti stongus, dažyti plaukai rusiukai. Ką tam galvoji, žinai? Kas tavo galvo? Ten aš pažiūriu, kur aš ant rankų vaiką turiu, galvo, blėt, kas šitam durni, blėt, lokas. Kas galvoja? Vaiką, seni. Ja. Kaip tu galėjai vaiką dar turėti, toks pats lokas. Jo. Pizi. Belenk? Aš tai pasišneku su savo vaikais, aš galvo, kaip jūs vaikai taip užaugot. Na. Ačiū Dievui, tokie. Blėt, normalus. Protingi, normalus, suprantantis. Jam patys užaugot. Jo, dėl to mes jau netelika pasižiūrėjau. Kuo mažiau, aš jau abiem duosiu patarimą, kuo mažiau vaikam pasakokit. Žinai ką, kaip gyventi, jeigu jie geriau iš teliko. Mano vaikai, aš, pavyzdžiui, tėčio nematydavo, aš jiem rodydavau vėl te patys, Vaidotą, Demiko, Olego, jokio žalos nepadarė. Ja. Tik o tėtis dirbdavo jis. Jie ja, dabar turi kritinį mąstį. ir ginklus daro. Jo. Gerai, einame per traukėlį. Kad užėjęs taip pas, į kainas nežiūrėtum. Jo. Užėjai nekainuoja kiekvienas. Tai kad nelygintum lašišų. Ja, nori lašišą ir paimti tą ir tą. Ja, norėjai laukinės, paimi laukinę. Ja. Norėjai užsitinarėjai namydą. Norėjai norvegiškus. Aš apie knygą šešnekiu. Ja. Ne apie maisto produktus. Tokios nori, tokios nenori knygos. Ne, aš visada norėjau taip padaryti, kaip yra. Roma. Gera proga. Gerai, Hebrytė, Pro 7 ant mūsų stalo. Oh, yeah. Mūsų bičiulis, kuris ir mano bičiulis labai geras. Ir šiaip zaibys man su jais. Ir jie mūsų niekada nepleidžia. Mano daiktas, iš tikrųjų. Mano ta vis nėra nuskriaudis dar jisai. Pilna mašina produkcijos. Ne dėl to, kad, žinai, kai remėjai prideda kartais, na, ir vežioja savaitę. Ne, dėl to, kad jų reikia namuose, aš turiu jų mašinui, turėjau netgi dvi pusišluosti pas kišeniai. Čia taip jau susiklostė dalykai. Ai, žinai ką, valiau? Mūsų laiptinės lipto veidrodį. Čia yra toks stipinis tonks. laiptiniai liftus, kur jau, čiupinėtus, Nu, valytoje ateina, žinai, nuvalo, bet kažkas, ma užpis. Aš... Stonkus yra kaip pelėsis tik atvirkščiai. Jisai plinta, blėt, labai. Žinai, kur tu iš namų. Įsivedi, namos, jeigu tu stonku bent dieną jis užsileidai į namus, jis pradės valyt, viskas tik švarės, gražin tik tai. Tu, žiūrėk, tu kai pamatai laiptinės tą valytoją, ne? Jo. Tau nebūn to, kad ką atsičvalai? Būn. Su kuo atsičvalai? Ai, ne, žinai, kas man buvo? Sidr. Iš akmens amžiaus tu, blėt. Builinių, blėt. Man būna, purviniau, negu prieš tai buvo. Man būna, pirmadieniais, man atrodo, valo valytoja, kai ruošiesi su vaikais į mokyklą ir girdi, žinai, tas šluota, gli, jo, į duris. Jo. Blėt, pabūkim, sakau, vaikai, dar neikim. Dar kol nudžius, moteris išsivalė, dabar mes su batys. Man pats nemaloniausias dalykas yra, kaip, pavyzdžiui, prekybos centre išvalo ir tu tau reikia eit pasimt tą daiktą per šlapės grindis. Yeah. Ai, neįsis. Eikit, nu taigi aš... Jo, ir tai ne, ir tie tokie to... lieka ant spaudų ir purvinis. Dėl to nesipačiau. Ir iki tavęs daina. Žiūrėk, gali ten suruošt, gali ten jau kečiausias koks nors kulinaras valgį daryt, bus geriausi gėrimai, fainiausi draugai,
išeis man tas, nu tai kaip tu, ar patiko vakaras? Jo, viskas gerai. Bet, blėt, vat neprasirbliuota. Aš galvoju, kad manis nekvėt dėl to, kad Jėva nemėgsta manis. Kad, kad ai, vienas stonkus. Dabar jau gali pasikviesti. Ne, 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 Jėva tave mėgsta, Jėva tiesiog nieko nemėgsta. Dabar jau gali pasikviesti, jau neišvesti. Ne alkoholikas. Jo. Man patinka, jau aš tave tik tai galiu išvesti. Man patinka, kaip mes darom podcast, tarkim, kartu, žinai, yra... Nu, jie vaiški Katlerį nemėžinė. Jie vaiški stonkus. Aš jums atskleisiu paslapti žiūrovai. Jie vaiški... O tavin mėgsti šiandien? Ne. Ne, bet priprato. Jo, jo. Aš tiesiog, jo, jinai ta, kur... Čia kaip turėt... Girt... O kodėl jinai turi kažką mėgti? Jo, girtus kaimynus laiptiniai. Tu jų nemėgsi, bet žiūrėkit, aš tau netraugiu. Jo, tiesiog ten gyvena. Man, man namai turi būti tokio švarumo, kad tu galėtum su baltom kojiniu vaikščiat ir nesiparint, kad... Kad, kaip pydars atrodo. Kad atsisėdė ir kad bus... Kad išsiteps. Atsinešiau šitą dvi pusę. Pas mane va tokia tik tai mašina guli. Aš, ne? Jo, visą laiką irgi, taip, aš nežinau, ar teisingai aš darau, bet jinai labai labai išvalo. Tai aš visą laiką viską pratrinu. Žinai, taip, kaip išsivalau mašiną, išsiplaunu, bet vis tiek būna lašai, tas, anas, jo. Aš praeinu, jo. Apžiūriu, pys dar. Šitą pusę nuvalo visus tuos su kalkių dėmes ir panašiai. Čia yra stiklo valiklis, su jo nupurški, šitas nuėma visą purvą, o šitas mikropluoštas nuėma visus tuos šuorelius, žinai. Tai galima pluoštės rasti pro7.lt parduotuvėse, tai šitas ir šitas komplektas yra geriausi draugai. O čia yra populiariausia Pro 7 prekė, tai yra šventasis trejetas, Pippenas, Jordanas ir Rodmanas. Super cleaneris, tinkantis visiems paviršiams, nuo vonios, nuo riebalų, nuo automobilio, o ant odinio galit paviršiaus purkšti ant panelių, ant plasmasių, nepalieka jokių dėmių, neišgraužia, nieko nepadaro. Žodžiu, labai, labai gerai. Visų paviršių švaros normas atstatantis valiklis. Šitas super cleaneris, aš jį naudoju plius baltiems batams irgi, tai labai labai gražiai nuėma visą tą nemalonų purvą. Amecidas. Čia yra kalkių didžiausias priešas. Taip pat visoms visiems tai kranams. Čia yra gvidas. Žalis yra gvidas. Jisai gvidelis, jisai gūrvą nepaliks kalkės. Amecidas. Amecidas gvidelis, jisai kurva kalkės pamato. Jis nesitveria. Išdaužo. Pam, įlendai vidu, va taip va, bėga, šoka į vidu ir visus. Karočio, buvo trys seni kalkės ant krano, buvo amecidas privarė. Va taip va, karočio. Va taip, koja nakui iškėlės, bam, kalkės. Va taip va, su koja išrinka. Nu va, ir viskas. O kuris dabar išvalys, gvidus, amandėlis ar Andrelis? Akino taurė. Su kurio valytum, stonku, ką? Su super cleaner. Dabar pademonstruok. Va čia yra reklama. Va čia yra tipinė reklama. Žinai, atėjo pas tave, va. Valai su kuria su raudona pusė, ne? O kodėl, primink, kodėl su raudona? Geriausiai absorbuoja drėgmę. Aha. Ir pasimarome, ne, dabar pažiūrėkite, visi mūsų žiūrovai. Stalas jau yra. Jau, liktai nieko. Taip, mes įmame super cleaner. Galėčiau pusryčius valgyti nuo šito stalo. Bet žinai, aš ir nuo šiknos galėčiau pusryčius valgyti. Man kažkaip ne. Pulatės šiknos. Nuo iranietės. Alkoholio kvapą nebėlėjo. Jeigu dar turėtumėm Pro 7 Air Freshener, tai tas iškis pizda. Į sporto trašės, į orą, į mašiną, į bagažinės, nu, belenkur, žodžiu, pats geriausias dalykas. Ja. Čia dar... Šitas biški... šuorą lygo, ką darom, jeigu šuoras? Įmom šitą mikropluoštą pusę ir... Ba! Super, wow. Super! Ir... Fora! Metų parodija. Taip, šitas super cleaneris dedasi. Čia amecidas, vonios paviršiams, plytelių tarpams, visokiems neprieinamiems, jeigu, pavyzdžiui, yra keramikinė kokia nors tai kriauklė, nusipurvina netgi ten su keptuvės. su kokiu keptuvė tenais metalų prabraukiai tas amecidas ir tą nuėda. Neturi tokio specifinio kvapo, geriau jo neįkvėp, bet nėra tokia labai žiauri chemija. Žinai, o man, kad... tu papurškė, aš noriu įkvėpti. Man patinka. Ir oven cleaneris. Tai čia jau yra supakuosiu taip. Yeah. Oven cleaneris, nu tai čia žinot,
kur yra gartraukiai ir tos grotelės, bybį tu neišplausi niekaip. Šitą užpurškį, blė. Ir va, kaip neišplauti. Ar patai. Tuo pačiu klausimus, ar gali bybį išplauti su juo? Vat atsargiau. Mes gali daima ir nukris bybį. Gali reikti tabletas. Vado. Jo, o dabar įsigyję šį rinkinį, dar gausite ir dovanų, perkant su kodu VTP100, pridėsime ir... Ketvirtai, nuo topų neatsiliekantį ryškų glass cleanerį. glass ir mirror cleanerį. Ja. Taip pat ir veidrodžių. Ja, black Tas mirror cleanerį. Sugražins veidrodžių ir langų šviesą į jūsų namus. Ai, super cleaneris, blėt. Žinai ką išvalo? Va, flomasteris. Pamačiau, praniukas išsitepliojo su rašalu. Rašalą išėmė iš kelnių, iš maikių, iš visokių golfų, iš visur. Žinai, vaikai ant pirštų pareina iš mokyklos. Labai geras daik. Super. Super. Aš žinai, kaip dabar aš įsivaizduoju, kaip jeigu kažkur kažkas super kažką cleaner. Padarys, tipo, skambins man tai mantukai, gal galėtų mano purvina siela išvalyti? Galėčiau ir plytelių tarpus išveisti. Tarp pirštų. No, a jau viską pasakė. Pro 7, tikras malonumas valyti. Rolandai, kokias, pavyzdžiui, koks tavo pirmas kartas buvo? Žinai, aš to pasakysiu, taip toks dangiškas, kad aš net išbėgau pasisiot. Ja. Jo, taip viskas sukabino. Lau. Apie ką šneka? Pirmas kartus dar nesam šnekėję, ne? O davai gal apie stereotipus pašnekam, labiausiai užknesant stereotipus. Ja, tačiau mes jau kalbam apie mergų patikę. aš jau žinau, ką mergas darys kitam patikę. Ja. O tavo jiem šiaip tarys, tai, nu, prasme, ką darys ja. Kitam patikėsti, ne? Ne. Ne. Jūs šnekatės iš vis, blėt, nes aš atsiprašau, kad klausiu, bet... Gal ne mano reikalas. Gal ne mano reikalas, bet jeigu, tarkime, kažką organizuojam, aš parašau, ar Jeva gali, Rolandas rašo, tai tu Jevas paklausk, ar jinai gali. Jūs šnekatės šiaip savo taip, pas mus skirtumas, kaip čia, gal nuo kitų parų yra, tai kad mes nebūnam visą laiką. Didelis namas, didelis namas. Žinai, negulim viens prie kitą. Su didelio namo problemą. tai, nes aš atsikėjau... Mes, pavyzdžiui, aš ketvirtam aukštė, jinai rusi, mes, nu, aš pirti, jinai... Bet aš ją jaučiu, Žinai, jinai ateina ne. Ir man užtenka. Žinot, aš grįžtu namo, aš noriu iš karto teleskopo kambarį. Pažiūrėti žmogus. Žinai, nebūtina gulėti su žmogum naktį. Kad jį mylėtum. Kad jį mylėtum, jo. Ne, aš išeinu iš namų pusę aštuntą ryte ir aš viskas, žiūrėk. Aš mėgau atskirai, kad jos labiau pasienu. Šešias valandas. Jo. Todėl aš nakvoju Kaune. Jo. Aš, pavyzdžiui, valgau tik užsakytą maistą, kad jos nerzinčiau su savo Čipsiai. Prašymu, kad aš valgysiu. Blėt, ką nors galiu. Jo, aš vaikam. Jeigu garažė, kad jinai negirdėtų mano knarkimo ir palsėtų. Jo, plus aš tais vaikai bandau vaikų nerodyti, kad nesusinervintų, nesėti vaikai. Jo. Tai, tai laikau žūtą kiekvien... narve? Ne, aš labai gerbiu, kad kiekvienas santykiai yra kitokia. Žinai, ja. Kiekvieną... Tu negali primest... Mylėti savo. Jo, tu negali primest savo sąlygą. Ja. Žinai, vieniem patinka kartu leisti laiką. Jo, kiekvienai poniai kartu leisti žemę. Bendri pomėgiai. Ja, kiti atskirai. Bet tu negali tai žmonių, kurie... Reikia surasti viduriuką, in-yang. Ja, jūs man dėl šeima. Jo. Aš dabar jeigu žiūriu jeigu ir Rolandas... Aš žiūriu tas tris poras ant sienos, taip. Kur yra pakabinti. Jeigu jie bent vienas išskirs, aš meilę nebėti. Bet iki meilė. Neegzistuoja. Aš nebėti. Ne, ne. O gali tai būti, kad jeigu kažkas iš mūsų vienas įskiria ir tada kiti du... Privalės. Davai taip. Ačiū tau. Jo. Davai, jeigu vienas... Ačiū tau, tu man suteiki drąsos. Irgi privalo išskirti, jo. Yeah. Aš nebenorėčiau niekada. Ne, jau nebenorėtum trečių elementų mokėti, ne? Nes gelminė tokia maža, kad jie elementus reiktų mokėti, jeigu išsiskirtų. Nes jinai teisme laimėtų iš karto, kad skriaudžia nepilnamečius. Keturis metus turėtum elementus, kol pilnametė taps. Sėjai, ačiū Dievui, my proteinus grįžo. Ačiū Dievui, ne? Vienintelį, kurie po skandalo grįžo. Ne, vienintelį, mano. Ne, ir visi draugai ahujenai. Jokiais, kaip sako. Gerai, kits joks jokiais. O my proteins nerašta, o kodėl tu neišėjus celofan pašneki? kiek proteino tau prikišom proteino, blėti tave. Rašė, buvo ir nuolaidos kodai iš tikrųjų. Jo, celofan. Challenge savaitės sportas. Su celofan, kodas stonkus 20%, celofanus 40%. 7, 7. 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 7
Jo. Jau galima eiti prie... Einam. Įdomiausi laiškai. Taip, grįžtame prie mūsų podcasto apdovanojimo, kur apdovanojame įsimintiniausius momentus, personažus ir šiaip visus dalykus susijusius su podcastu, kurie įvyko per 3 metus, arba kitaip tariant, per 100 podcastų. Per 100 pirmadienio. Jeigu taip galima būtų išsireikšti. Jo, buvo įvairių dienų. Buvo sunkių. Man... Kokie jums šiaip įsimintiniausi podcastai, dar kai grįšim? Patys podcastai. Filmavimai, podcastai, kur kažkas nutiko. Aš niekada nepamiršiu mūsų pirmos siaubo filmavimo nakties, ne, kur mes, reiškia, kai filmavom, žmogus įėjo rankiną darė. Bet koks ten. Iki šiol susijojau. Aš nepamiršiu, kai Rakelis su virvutė patraukė spintą. Jo, ne, visi Rakelis, mūsų išvažiuojantys. Ir išvažiuojantis. O Jess Sellery, pavyzdžiui, man patiko labai su jo. Žmonėm. Labai išskirtinis buvo. Fainas buvo. Buvo. Man Pachmielo podcastas patiko. Buvo. Po Čekijos čia? Jo. Yeah. Na, po Čekijos. Kada vėl... Man avių ir vilkų patiko. Avių ir vilkų, blėt. Tas testas yra fucking legendinis, blėmba, žinai? Ačiū. Jo. Ačiū. Aš labai norėčiau, kad mes tokį testą galėtumėm dažniau daryti, bet kažkaip kaip čia dabar tą padaryti? Ne, aš bandžiau chasing tą, žinai, kur padarai gerą pirmą filmą ir bandai antrą filmą daryti. Ir, nu, nėra tų temų tiek daug. Nes vilkai avis buvo, ta prasme... Juoda balta ten. Ir taip, blėt, labai ten gerai. Sarkasmo daug. Labai. Rifo gero buvo. Jo. Mes pasivėjom tik tai su Eglės, Kauno Eglės. Jo. Iš to. Ir, blėt, tiek daug prisijau. Bet čia mes einam prie Bairę, ne jau. Jo. O gerai, o jeigu apie laiškus, atsimen, yra jums strigę laiškai kokie žmonių. Blėt, man labai gaila, kad nebuvau tada, kai skaitėt tą apjautą pirštuką ar kažką tenai. Jo. Tas... Man apie močiutę negyvo. Jo. Rašė, mum rašė, tarp kitko, vienintelis, man atrodo, laiškas, dėl kurios sulaukiam spaudos dėmesio, buvo tas, ne, kur nuvarė pana pas bičio ir ten močiutė negyva gulėjo kitam kambarį. Kur jie mylėjo. Mum rašė žiniasklaidą, sako, gal gali duot kontaktą to žmogaus, mes norim pasikalbinti. Neduodam. Šans. Mes va tokie va esam. Mes perskaitam, sudeginam. Mes netriuklas ir neuždžiai. Mes pasiemam laptopą, perlaužiam per pusę, išmetam, užkasam miške. Kitą savaitę perkam naują. Tada pasijungia prie to paties e-mailo. Jo. Nes mes bet kompas jau amėm. Va tokie, rock'n'rollistė. Mes vežam, sakot, kur pinigus dedam. Vežam į nacionalinius parkus, labai noriu gyriai, į samaną skišam elektros atlikas, laidojam. Batarkiai išbėga, briedis atsigeria. Šiaip žiaurus tas laiškas buvo su tas daiktai šiknoje. Jo. Žiaurus daiktas buvo labai geras su tom nuotraukom, tavis vat nebuvo. Nebuvo, at man. Tu nebuvai atiksliai. Emilis buvo. Man labai patiko iš tikrųjų, ką mes su laiškais padarėm su Žalio Dėkio akcija. Jo. Seni. Čia yra mūsų, man Žalio atrodo, Dėkio akcija. Vaikų kiek atsirado. Aš nežinau, mes jos kaip ir neturim nominaciją Žalio Dėkio akcijai, bet čia yra turbūt pasisekęs labiausiai meilės dalykas Lietuvos istorijai. Man rašė bičiai. Sako, aš gal 6 kartus jau pisaus vien per jį. Nuvarai už Šiaulius, užsirašau Žalis Dėkis pistą trašą man. Nuvaro ten kažkur. Mes esam gavę laiškų ne iš vienos paros, kad jie laukiasi vaiko kaimynui. Taip, taip. Kad kaimynai laukiasi vaiko, nes užsirašė čiatį Žalis Dėkis. Jo, atėjo, bet ten taip, nu, taip, bet jie ir liko tai, kartu. Tai nebuvo tas, kur, o, ble, aš vienišą, ką dabar darė. Aš vienišas, ja. Pasirodo, mes visą laiką viens apie kitą galvojam. Davilė, tu savo kaimynų simetė, ne? Jo, bet bedekio. Bedekio. Na gerai, nesvarbu. Mes prisimsim vis tiek. Mes kaip romantiškai. Jo, mes mūsų podcastas pakėlė Lietuvos populiaciją. Demografinį lygį. Jo, per dviem, trim, du, tris žmonės. Jo. Nu, tai čia daug. Kuris tai padarė dar, parodė. Jo, jo, jo. Ne, niekas. Koks dar podcastas pakėlė dviem? Pralaužkį Joną Šaltą, Bibi. Babelis. Babelis. Vignė. Gali būti. Išvažiavo okay. Su kemperiais kažkas galbūt. Jie galėjo asmeniškai demografikai. Tai jeigu reiktų tris, nu, vieną laišką išrinkti, aš visgi man labiausiai išsifiksavęs gal tą pirštą istoriją yra. Pirštas, aš šiaip labai daug buvo gerų istorijų, mes aišku jų net gaminsim. Deno Lastausko buvo pora. Man labai įdomus laiškas buvo apie berniukus ir kai žmogžudystė juos apkaltino. Jo, bičiuką vieną tokį. Iš naujosis Vilnios kažkas tenai buvo. Jo. Tas geras buvo labai laiškas. Visi nori pasakyti, visi mūsų kurti laiškai. Jo. Vis tiek yra. Tai čia tiesiog save apsidovanos. Man gera
Gerą priminė, kur atsiminat Rusiją atsikraustę pas bičią ir į Klaipėdą atvarė. Šitas labai geras buvo. Kaip ją iškraustėt? Ai, jūs žiūrėt Orphan, esu žiūrėjai Orphan filmą, kur pasiema mergaitę, tėvai įsivaikina. Nėte čia, tai based on true story. Jo, based on true story. Ir dabar TLC yra laida, I'm Shonda Rhimes vadinasi, liktai taip, ar Ashley Rhimes, ar Shonda Rhimes, kur yra 23 metų mergina, atrodo kaip 9 metų mergaitė, nes 9 metų tiesiog nustoja aukti. Ir jinai taip, I'm a woman, I'm not... Dabar šiandien atrodo 8 metų, bet sako, man jau papai dėksta, taip, aš nerandu. Ir Amerika net sukūrė, vat kur buvo siaubo filmas, tai yra dabar realybė šou apie tokią mergaitę. Tai... Gražu žiūrėti. Gražu labai žiūrėti. Gražu. Einam prie laiškų. Biškai gaila, kad reikia labai raginti žmonės, ne? Laiškus rašyti. Reikia temą sugalvoti, paduoti. Žinai ką, jeigu žmonės vis tiek dabar mums žiūri pats vidurys podcastą, naują dalyką sugalvojam. Dabar esam sugalvoję. Ne, esame sugalvoję. Siūskit, siūskit video lietuviškus arba linkus arba pačius video, kurie yra, tarkim, TikTok'e ir kažkokie, nes mes daug praleidėm, mes jau seniai esam, nebesidomim kokie video. Tiesiog atsiūskit video, kurie biški dėmesio susilaukia, lietuviški, ir mes darysim, kai tarkim, laiško peržiūrą daroma, ne, komentavimą. Video peržiūrą. Padarysim jo. Nesakau, kad vieną laidą šitą darysim. Trešovus tokius. Jo. Kad būtų už ko kabinti, žinai, jeigu ten video 7 sekundės, nedarysim to. Ir tie, kuriuos analizavome, nereikia daryti gal ko jėgis ten ir panašių tokių video. Ne, nereikia. Naujų, kažkų nematytų, negirdėtų. Jo, kurie kamapina. Tiesiog, kad mes galėtumėm pakomentuoti, pastabdyti. Šiaip laišką, labai gerai su laiškais ir video, man iš karto, žinai, toks kaip pavyzdys žmonėm užsikabinti, tarkim, laiškas apie jūsų 12 klasės išleistuvės, ne? Ir video medžiagas pridėti ten, kažkoks gabaliukas, tarkim, kad mes galėtumėm atpažinti personažus, dar kažką ten, kaimo šventas, visokie tokie dalykai, kur... Jo, galit siūst savo video, jeigu manot, kad jisai... Galit viral video siūst kažkokius, kurie... Galit siūst, jo, tik Lietuvos? Video. Aš sakau Lietuvos, ne, nu ką, būsim tada MTV laida, žinai, taip. Gerai. Tai jeigu... Check this out! Aš atsimenu netgi, va, toks video buvo, kur Lietuvoj buvo nufilmuotas tornadas, tipo. Mhm. Ir aš žiūriu tą tornadą ir galvoju, what the fuck, Lietuvoj tornadai prasidėjo. Ogi visada sakydam, ačiū Dievui, gyvenam Lietuvoj, nėra tornadų, nėra žemės drebėjimų. Ja. Ir, o tu kur, tai čia pas mus ateina. Žinai, kad pas mus, kur yra kiemas, kur mes gyvenam, Plungiai, kur tave gyvena, į tą vat laukymę buvo įsisukęs tornadas ir medžius, vartė rožą. Išguldė. Tai va, atsiūskit, vat aš konkrečiai apie tą video šnekėjau, nes... Labai buvo galima užsikabinti už personažiukų, kurie, aišku, kad Marijampoliai ten, visi pamatė tą tornadą. Tai tiesiog, jeigu nujaučiat, kad mes galim padaryti gerą turinį dar iš to video, siūskit mum ir galimai mes tą video parodysim ir darysim kaip ir laiškų neatsisakom, laiškus irgi siūskit. Žodžiu, čia, gerai, padarėm savo tą plagą, einam prie apdovanojimą toliau. Einam apdovanojimai ir čia mes turime trečią vietą apkalbėtą mūsų žalio dekio istorijas, žalio dekio akciją galbūt pavadinkime, ne? Trečioje vietoje. Ai, tai kaip žmonės taip nubalsavo. Apie mirusį močiutę pateko, ne? Antra vieta. Čia antra vieta. Antra vieta. Nu, o pirma? O pirma vieta. Už šito neatsimenu. Kodėl popiersi neparašyti, turėjo jis tuos pirštus ar neturėjo? Žodžiu, dokumentacija, chujau. Kaip čia dirbam, kad net pirštus skaičiuoti nesugebam? Dėdukas patyręs insultą nekalba, o ir žaizdas užgyjusias. Dead end. Ai, čia buvo. Blech, gerai rašo, ne? Kaip, fucking, kaip detektyvinik. No. Agata Kristi. Gerai, tada Stepukas. Nu, vardai aš. Blem, geras. Bravo, mūsų žiūrovams siunčiantiems laišką. Ir jinai keisino, atsiuntė antrą laišką. Aš su ją bendravau su tą moterim. Ten nėra Jonas. Nes man rašė, čia žinok, Jonas iš klajumo kanalo rašė, nes čia jo braižus. Ten nėra Jon. Prasme, aš jos vardą, pavardę googlinau, google meta jos nuotrauką. Darbovietė?
Jo, tai nu, čia labai turėjo žmogus susikurti savo alter ego. Tai Jokubaičio antrininkas. Jo, jo, kad įvedus vardą pavardę tavo nuotrauką, ves tavo nuopelnus kažkoks, mes sužinai. Ne, ir Jonas daugiau trešina, ten būtų kokio nors tokio netikėtinų faktų. Čia būtų kur nors, jeigu Jonas rašytų laišką, kažkurioje vietoje turėtų sušmežuoti politiko pavardė. Kažko, ir praėjo Puteikis. Laikotarpio arba... Praėjo Puteikis su tušiais buteliais. Tarp ten sėdėjo ir Virgaila. Gaila, Švitrigaila. Gaila buvęs Marijampolis apsaugos. Tai laiškas, istorija, ta prasme, tikrai gera. Ir man dar yra parašę iš kitų šitų įstaigų. Panašių įstaigų, ne? Sako, oi, lečia, taip, atrodo neįtikėtina, atrodo fake, bet pas mus tokia istorija irgi yra. Bet taip pat dėl konfidencialumo negalim atskleisti. Jo. Gerai, kita nominacija. Ne, nesam. Nusišnekėjimas. Gerai. Ką? Kurį reikia pridėti? Tai čia ir praskandavo. Rolando film... Rolando neteisingai. Žiūrėjau filmų pavadinimai. Koks geras. Politiniai ir istoriniai faktai. Žiūrėkite, aš pasakysiu, mes ne vieną neprašovim. Nei kart, mes nei kart. Nei politinė, nei istorinė faktas. Jo, Kadleris. Šiaip aš jau gavau du pataisimus iš ano podcast'o, ką mes esam prašovę. Ką prašovėm? Kad, kur aš sakiau, ta Amerikos ledo šokėja, kuri gavo Lietuvos pilietybę, išpiso į Rusiją ir po to priėmė Izraelio pilietybę. Taip ir buvo, bet jinai, jos partneris gavo traumą, karjerą baigiančią, ir jai, nu, tipo, nebebuvo ką veikti Lietuvoj, ir jinai tada išvarė šokt su rusu, bet priėmė Izraelio pilietybę. Nu, tai nebuvo taip blogai, kaip aš sakiau, bet, nu, faktai vis tiek atitiko, tipo. Taip, taip, taip. O antrą faktą... Paaiškinimus, kodėl tai vyko tavo? Jo, antrą faktą ir nebeatsimam. Žinai, ir vėl aš galiu apginti, kad mes nesam žurnalistai, kurie... Ir nesam džiaurau. Jau esam žurnalistai. Jau esam, ne? Jau. Kurie diginam labai ten temas ir pasiruošim tiesiog. Gilinamės į temas. Tiesiog iš bendrų išprusimų. Šnekam, maždaug taip. Šliusmės. Savo nuomonę reiškia. Nu, tiesiog. O paskui ten buvo, nebuvo, jūs jau googlingit. Jo. Ja, aš labai nenorėčiau, kad jūs cituotumėt, ką mes šnekam draugam. Taip. Prasme, nebent, o žinot, yra... kad sakė, pavyzdžiui, kad Siri... O žinot, kad, pavyzdžiui, Siri yra dvi raketų bazės. Jo. O mano situoja? Gali būti, gali būti. Ne, bet sen, nu, cituoja ten to. Ne, pasakai, žiūrėkai, savo istorijas. Bliam, kročiai, girdėjau tokį bairį, ten, tipo, čiuvas nukando pirštai, vynioja saldainį, kročiai, ir tokie bobai pisai galvo, tipo, arba nesušerta saldainį, bliat, kaip... Nu, bet čia jau faktai. Aš žinai, kur, tipo, pasakoja, kad skaitės. Ar bus top 3, Dovilė? Ne, bus vienas. Kadleris laimės prieš... Apžiūrim šitus. Palaukai, taip. Kadleris laimės prieš Rose. Ai, galiu paspoilint biškį. Apie šitą, kad mes pakalbinsim Rose savo podcast. Turim artimą kontaktą su taip. Rose. Su jo štabu. Jo. Ir jo štabus pasiūlė Rose duoti interviu mūsų podcastui. Rose pažvengė ir sutiko. Nes mes ir turim jos fatkelę ir kaip esam matus sportuojantys. Visi boksininkai. Ir tikrai vieną kitą niuksą rožę gautą nuo mantelį. Mėnesio, poros mėnesių galim tikėti Rose pakalbinimą. Audiencijos. Kai mes buvom nuvarę tą Kings, Jungle King. Rolkos filmo pavadinimu. Kings Fighters. Kings of Jungle. Kings Knuckles tipo. Kings Knuckles. Tai ir pažiūrėjau, kaip kovoja mėgėjai ir profesionalai prieš mėgėjus. Galiu pasakyti tik tai, Mantelį, jeigu tu išgyventum prieš ją, tai jau būtų to laimėjimas. Nupuščiau jam. Nupuščiau. Kad labai... nėra ką veikti, blėt. Aš galėčiau surištom rankom už nugaras vien tik tai su kairė koja. Laužim. Bokso taisyklė. Tik tai išsisakinėti. Į klinčą eiti. Jo, jinai pavarktų. Būtų karašė. Ir jo. Tu tiesiog savo endurance ją užvaikyti. Yep. Staminas. Aš geriu vitalizuojančius gėrimus visokius, kurie širdžiai kurie man suteikia drąsos. Šitas mano gėrimas yra kaip ta šimpuškė, įmeti, žinai, darok. Ja, čia vien vitaminai, blėt. Absoliutinimas, kad, pavyzdžiui, kad kaimas prasigėris. Nu, jo, nu, bet čia... Jo, mes tokį mėgsim suabsoliutinti, jo. Bet tai veikia humoras. Kitaip, jeigu mes... Tai yra humoro taisyklė tiesiog. Absoliutinti. Jeigu mes eisim į kažkokį, nu,
per bandysim ir tiem pristaikyti, nu, toks per vidurį tada nesigaus kontrasto tokio, kai ateis kitai. Ir čia jau atsakymas, pirmoji vieta. O čia free adas, toksai, žiūrim. Jo. Kažką pasakė, aš kažką pasakiau. Ir taip išsiritulioja, kad aš sakau pizdu, aš nesivelsiu tas, nes pamanys, te grožiai, nu vieno. Kapstas purvuose, karočiai. Ne, visi. Apie rožę? Realiai vienbalsiais laimėjo. Vienbalsiais. Eik, blėt, išneikėjim. Aš gerai, aš nepamirštu šitą, kai rožė bus pas mus. Kai rožė Jungle King kovos suviršyla. Kas jas didžiausias prieš dabar, ta kinietė, ne? Konstanc... Vu. Vu. Jan Zing Zang. Aš su jos Mike sėdės. Better... See nothing but red. Aš jau nothing but red. Vieną raudonį. Ir sėdės, blėt, valgys ryžus su kiniečiškam lazdeliam. Ranka per kompą, blėt, ar paspaus tave tiesiog. Be šans, sen. Ne, nu ką tai rožyti. Nu ką, ne, rožytė fainai, jinai Lietuvą garsinai išėjimus. Bet ką jinai prieš mūsų atgalą? Bet nu ką jinai čia veiks dabar? Kaip prieš mūsų, va. Jūs nematėt, paaižiui, mantelio? Kumšiai. Jūs nematėt, paaižiui, mantelio treniruočių programos? Va, koks kumštis. Rolka, tu matėjai, paaižiui? Rolka, tu matėjai, paaižiui, Katleris? Kokius pratimus dar? Ten, TRX. TRX, paaižiui, kojas įdeda ir priekaukinėja. Jo, tai plėšo TRX. Kiek tokių padarai? Kiek su 10 maks. Aš centru širdis po 15 sakytų. O tu jaučiu visus padarai? Aš dabar jau 12 gal tu... padariu. Net širdis nesulėtė. Net ne už visai. Kiek tu padarai? Kiek tokių, jo. O kiek, seniai? Kiek šitų laužimų? O kiek padarai jumping jacks? Jo, kiek burpsių padarai? O kiek atsispaudimų prie stalo? Jo, kiek lenktom kojom atsispaudimų padarai? Kiek mergaitiško atsispaudimų jūs padarat, pavyzdžiui? Nu, no, nežinau. No, o kiek tu? Aš tikrai mažiau. Max, 12. 12. Vieną aš 16 padarau. Bet... Įdomu, namai jūnas jau čia nepadaro iš vis, ne? O kiek... Jis savo kūno svorio neiškirti. O su kokiu svoriu lipi ant dėžės? Nu, su kokiu svoriu? Su hanteliais? Nu, žinai, tą užlipimą. Su savo? Su savo svoriu. Ai, tu taip jau, ne? Aš su savo. Tu jau svoriu nedėjimu, tu jau su savo svoriu. Na, o kiek tu su savo? Liko, bro. Jo, liko. Gerai, kiek tu svorio lipi? Dvim kil, trim? Aš tai turiu po 15 pasiekti. Nu, aš su savo, tai aš 8-9 sveriu. Tai daug daugiau. Daug daugiau. O tu rolai. Mačiau, tu net ant vienos kojos. Jo, bet... Aš vis tik tai ant vienos kojos darai. Jo, ant dviejų dar ne. Aš irgi. Jo. Aš nelipu ant dviejų. Jeigu lipčiu ant dviejų, būtų šakės. Dar su savo svoriu. Jo, dar su. Gerai. O pritupimus su savo svoriu. Gerai, šoptumėt ant savo, pavyzdžiui. Dabar? Ir gulį. Au, au. Nesusidaužiai, ko įti. Viskas gerai. Ne, žiūrint, ko... Gerai, aš rožį duosiu tą... Tu čia dabar rodys sprogstamą jėgą, tai? Jo. Adha. Aš duosiu rožį tą, jinai galėtų imtynėse dar pasipriešinti man. Nes man imtynės ir... Parteris, tavo vietą. Tu ją graibit norėtų... Moter sports imtynės ir, aš taip okay. Sakau. Bob. Neįsižeiskit visi olimpiniai imtynininkai. Idėjai. Žinai, kur jo, ten olimpiadai paima trečią vietą, man joks jam. Jo. Kazakevičius. Jo, ateik. Kad nėra. Ta prasme, nebejuok, nėra durnu. Kur, jo, pastatytų man kojį, ten nieko nebeliktų šlapinštų. Nenorėtum? Pizda. Nenorėtum man telis kaip sutikimo. Moterkiai jį sutikė. Net kaip visi imtynininkai dabar. Jie tos užsidėjai. Pala, ką jisai pasakė? Manau, kad viens baisiai. Sudėtingiausiai sportinė. Pirštus išiknai kirštų, tai žinai, kaip ten... Mane va taip paimtų. Kur, žinai, kaip per filmus rodo privaro vampyras, už čia pagauna ir lengvai pakelia ir kojytės maskatoja, tai vat, man vat, būtų... Susirado. Už anuso tai pakelia. Ir tikrą rožę gėlę išiknai iš to rolkai įsidėjo. Nu, bet čia nenori nieko į dvikovą iškviesti. Su visais. Man tik rašykit. Aš manau, kad... Realiai, aš manau, kad jeigu būtų, tu galėtum padaryti, nu, tu galėtum padaryti dvi kovas per vieną vakarą. Su Kazakevičiumi ir su Namajūnu.
Bet tik imtynių. Aš su Kazakevčiu imtynių drąsiai ir tada perėjus su Rožiu dar. Aš pakavočiau... O nenorėtum du prieš du iš karto? Pakavočiu su Kazakevčiu pirmoje kovoje 10 štukų eurų ja. Duoda ir tada dar padaryčiau vakaro kovą su Rožiu pemštų. Bet Rožiai jau... Ba, būtų tokį. Bet aš vienos jungtum jau iš kurio. Kaip per animacinis filmus, žinai, ir ir tada jau matom mantelį karjerą, kad po kitais metais jau su hotuku einu viens prieš vieną, kur papasakyti. Ne, aš iškart pasakysiu su Kazakevičium, tiesiog jis man paimt kaip bliūdą. Va, tai kaip baleik. Aš galėčiau ant pilvą, jis man už kaklą paimt, už kojų, va taip sulengti ir kaip, žinai, pas mačiutę neždavai vandens bliūdą, taip, atnešti ant šulinę. Tai jis mane galėtų nešti kur nori. Ir dus, manau, kad ir pasadinti, nes mano pėdos man čia lies. Senys, mums vis tris... Taip, sen, va dabar Kazakevičiui leistum, tu nebent galėtum nuversi stalą ir... Įbėga ir mena. Jo. Dėdė, nemūšiu, dėdė. Nu, pradeda lipdžiai. Per kojas, blia. Mes per klajumą darnumą, kai... Ėjot imtytyn. Ėjom imtynę. Imtytyn. Paėmė klajumai pasigalinėjimą, treniruotę. Pas vieną iš olimpiados dalyvių dabar, sorry, bet nepasakysiu pavardės. Rusgait, ne. Ne, jis jau baigęs karjerą kurį laiką. Mindaug. Ir formas vis dar nepraradęs. Jie, visam gyvenimu. Iki dabar, nu, sportuoja. Įmasis MMA, yra sportavis, nežinau, ar MMA dabar sportuoja jo. Ir perrengė klajumą ten tom imtynių, tai striko, žinai, ta barato ta apranga. Blet, pradėjo grumtis ir sen, va taip man patėvis stumdė, kai man buvo kokį 12, žinai, kur... Kur tu bandai prieinti? Nu, va dabar bus ta diena, kai tu mani bandysi nugalėti, žinai, tai jau 12 metų jauties, kad mane gali nugalėti. Tai va, davai, va, čia ir distancinis, aš žiūriu, blet, rusų kanalą, pabandyk iš man sietimti ir užsidėti savo, ką nori. Ir aš toks... Išrėjus tiesiog rankai. Jo, ir mane taip, tiesiog kaip skarbonkė, va taip, žiūrėjau. Tai va taip olimpiniai atrodė prieš klajumą. Pizda, ta prasme. Klajumas jau po 10 minučių šlapės. Jis bičius per valandą prakutinę išspaudė, karočiu. Ir toks, nu davai, Dominik, davai, stok. A ne? Jo, klajumčių. Nu, fū, blė. Ja, tai čia klajumas, ta prasme, aš būčiau vapšė. Kuris sportuoja. Aš kilimą, aš, jo, kiam sekundžių, blėt. O mes galim. Gyventi be balių, nuo ryto iki vakaro, drali valį, su šiakai. Be sužių, negalim be sužių. Su šiakai, bananai, ryto drali valį. Nuo ryto iki vakaro, mėsos riuba. Su Sushi Express, Valentinkė, at its best. Vat koks yra šūkis. Jep. Jeigu norit nustebinti savo antrą pusę, padaryti romantišką vakarą, nustebinti pirmiausiais patiekalais, ne var. Gal makaroninį turite, reikia frotisdiako, krevetė, vakame, bre. Jūs gerytės. Gelsvo vadegis tūna. Vaja, mane jau užvedėjai. Rausvoja lašiša. Įkriukai, ryžių. Tempūra. Pasakiško skonio ungurys. Tempūra, Laipūna tavo bitys, kaip mūsų ungurys. Tikrai nesutapimas, kad pirmą kartą, kai sušis Lietuvoje pamačiau, tai Seimo narė ir kas ten nuo nuogo kūno valgė sušis, atsimė. Daino Blinkevičiūtė. Erotika, jo. Ir Lino Blinkevičiūtės. Juokas jau kais, Hebrytė. Iš tikrųjų, dabar mūsų amžinas ir mylimas draugas Sushi Express restoranai visoje Lietuvoje, gaminantis gardžiausius ir skaniausius sušius. Iš kokybiškiausių produktų. Iš tikrųjų, mes kitų net nesam ragavę, tai dėl to nieko nesuprantam. Jeigu jūs galvosit, kad mes klystam, nusipirkit, paragaukit ir va tada ir pamatysit. Tada kritikuoj. O mes valgom, pirštus laižomės, aš rolkus pirštus nulaižiu. Laižia čia. Sirbytėm, blėt, sušiukai, bagaliukai. Nulaižiu, viskas.
Labai maladės, gerai. Pagaliukus, va taip, paimam viens kitą. Kad užsidegtų. Meilės dienos proga su Shakespeare's paruošė specialų Valentino dienos rinkinį, kurį rasite kiekviename restorane jau nuo vasario 9 dienos. Tėv. Na, aišku, dabar, žinai, čia galvoja bachurėliai ir panelės, ką čia nuveikti per Valentinkę, ką čia pagamint. Nebegalvokit, nieko, nesiparinkit, nesinervinkit. 1, 2, 3, su Shakespeare's atvažiuokit. Ir rinkinuką pasiruošę. Čia nėra jų gražiai telefono. Čia jų telefono numerį. Ne, ras, čia atitikmo. Jūs lauk kol. Ras, atvažiuoja gražus padėklas, nereikia ten stengtis dėliot kaip restorane, viskas jau padaryta kaip restorane, valgai, ragauja, egzotiškai. Jeigu jūs stengiatės, įsivaizduokit, kaip tos pastangos bus per Valentinkę įvertintos. Taip. Gal netikėmai išeisti. Jep, žrankų pasilaikyti. Jeigu man kas kart duotų po kapeiką, kai aš gau seksą už sušius, senio. Būtų milijonieris. Nu, širdžių milijonieris. 13 centų turėčiau tikrai. Turėčiau chatą Baltarusijoje. Auksų puoštą. Nu tai ką, yra įvairiausi rinkinukai ir be to, Valentino dienos progą aišku pasirūpinkit, bet manau, kad kiekvienai gražiai progai, kai jau nebesinori užsiimti kažkokį tai gamybą savo virtuvėje, o norit kažką skaniai pavalgyti sveikai, tai manau, kad ryžiai su šviežia žuvytėmis, kaip čia krevetytėm arba vegetariški, tuniukai, vegetariški. Gal aš šūkį naują sugalvoti, gal pasims Sushi Express Valentinkė it's best? Ne, no. Jo, šitas yra geras, bet gal kitą pasi... Pirkit ne rankinuką, o rinkinuką. Jo. Pigiau, tikrai pigiau, blėt. Žinai, kiek rankinukai dabar kainuoja? Eik tu nachui. Prie rankinukai? Aš sugalvau šokį. Aš tik pervedžiau pinigus. Aš sugalvau Valentinkį. Prieš čiupinėjant kušį pavaišinkį sušį. Kad ir tu savo pasiūlymą kokį duot, blėt. Aš gražu tada. Nerai. Per Valentinkę tu nenupuši, jeigu valgysi šitą sušį. O, geras, super. Geras. Gerai. Jeigu nori burnoje turėti žuvytę, palaižykit suputyti. Ne, gal šit... Šit nesprantu, kodėl tu prie kočių sušį. Prie kočių sušį. Jeigu mėgsti tu pučiukus, mėgsti tu ir sušiukus. Ja. Na va, viskas. Gerai, kuri, už kurį balsuojam stonkus geriausiai. Ja. Gerai. Bet... Ja. Tai va, jeigu nori čiupinėti kušį, pirmą pavaišinkį sušį. Na, viskas. Čia turi būti voltę. Tokie rekomenduojam. Rekomenduojam. 2021 top. Arba order again. Jo, tai Sushi Expressui irgi dėkojam, kurie yra šiaip mūsų partneriai nuo irgi. Sušis, kuris suteikia paliesti galimybę, kaip čia, sušis, kuris suteikia galimybę paliesti kušį, kaip toksai. Jo. Ant dėžučių tokį. Rinta tiesiog. Wow. Labai geras. Jeigu tu pederasas nepadės tų galimybių pasakyti. Oi, galėčiau rimti. Mes įgriūnam, blėt. Įgriūnam į antrą šimtą į epizodą. O, įvirstam. Įvirstam pro duris, blėt, su taurėm. Jo, nelakit. Neišpilt. Oi. Ok, mes tikimės, kad ir kitą šimtmetį mus rems sušai. O dabar grįžtame prie mūsų apdovanojimų. Apdovanojimai. Kas toliau? Ei, Dovilė, kas toliau? Ei, mama! Ei, Dovilė, kas toliau? Vaikystės istorijos turėsim tiesiog ilgą sąrašą įvairių istorijų ir paskui vieną kategoriją. Naminuosiu. O tos vaikystės istorijos tik tai mūsų ar laiškai irgi įeina? Jūsų. Tik tai mūsų, ne? Ok. Tiesiog greitai perbėgam. Nominacija. Atsiminkit bent po vieną, dvi istorijas, kurios jums įstrigo. Jūsos vaikystės. Dėl to jas ir prisimenu. Okay. Vaikystės istorija numeris vienas. Kandidatai. Katleris su stajaku lydi merginą. Blet, vaikystės istorija. A, o kuri čia, kur aš... Kuri čia merga? Kur laižiau sušį ir kurie į autobusus atvažiavo. Čia ta istorija, ar ne? Nežinau. Man atrodo, pasakiau, kur tipo turėjau paną ir pradėjau jai blaudžio padaryti. Sako, man paskutinis autobusus atvažiuoja ir aš su stajaku. Man atrodo, čia šitą. Okay. Malonė.
Vaikystės nuotrauka apžvalga. Šiaip geras. Vienas mūsų žiūrimiausių epizodų buvo, aš atsimenu. Labai tamnėlis man gražus buvo, kur visi piskarikai. Tai iš karto... Žiūrkiai, sen. Nepagailėk tą žodžią. Trys žiūrkiukai, bet iš karto atpažįsti, kas tokie. Iš karto išsinukė. Kur netgi, jeigu pamatytum scrollin TikToką, ar swipinim, kaip vadinas TikTok? Swipinimas ar scrollinimas? Scrollinimas. Kaip į viršų turi daryti? Reels, scrollin. Gerai. Scrollin. Scrollin TikToką, ten godą kokią, blėtą, amerikiečiai kokie ir trys tokie snukiai. O, vėl taip pat. O, jo. Iškart suprasti. Jo, jo, jo. Tavo blidelis. Taip. Mano tavo blėt. Mielumas. Ir aukštas trumas. Aš va taip atrodžiu savo vaikinstus fotkite. Taip. Aš taip. Taip, Matel. Liuksas. Su dviem išlaužytais. Kad yra pati istorija, mano mamai gal skaudu. Skaudu šitą. Galim gal iš trijantą, gal čia jau nelabai pati. Vaikystės baliai su tėvais, šitą visi turėjom, ne? Jo. Mano gal kitokie biški baliai su tėvais būdavo. Truputėlį suš svalgydavo nuo nogų moterų. Bet, ane? Jak vaikys. Plungi. Gangs. Nuo jodavodžių moterų. Ne. Aš atsimenu Palangoje gerai, kaip įvežė moterį ant stalo. Į jos vyrui su 30-mečio progą, man atrodo, tiesiog apie purkštą gretinėlį, apdėliotą vaisiais. Tokį... Moteris tortas? Jo, taip, ten jo moteris tortas. Buvo? Jo. Ja, apviniojo su gretinėlį. Ten apipylė, ten apdėliojo, ten buvo pizda. Tai, bet jie visi matė. Visi. Tai dabar, žiūrėk, dabar tavo gimtadienio proga, 35, nu aš 35, tau padarau taip, kad įvežu gelminę apipurkštą, tarkim, apdėliotą sušiais. Būlį nuogą nulaižyti. Ir senė, jo, ir aš iškart nuo papų sušis nurenku. Ananas. Tai tau dovana, Mantel. Jo, nesidžiūrėjau. Nu, vadžiukas, kur ne, gelminę. Senė, aš vietoj tavęs tiesiog viskas įmu sušis, žinai. Ne, aš noriu, aš išsinešimui. Blečiu. Čia jam draugai tokį. An kiek skiriasi pramogas dabar ir prieš 20 metų? Supratimas an kiek skiriasi. Dabar ir prieš 20 metų, prieš 30 okay. metų. Blet, aš atsimenu, Men's Factory būdavo toks naktinis klubas ir aš varydavo patausim, dar buvo Men's Factory gimtadienis. Jo. Ir berniukas tortas gulėjo irgi gretinėlė, visas gretinėlė ir rogytėm apdėliotas. Aš tas priejau, tai gretinėlė valgo su jo buzą, du nešalta? Blet, kodėl aš galvoju klausiu, nes norisi kažkas taip apazanti, bet nežinau ką. Tu nešal? Ne, aš būčiau... Mane pažiūrėjo. Žinai, kur net nieko neatsakė. Aš už to negavaril palitovskai. Aš niekad nebuvau kambarį, kur gulėjo moteris, ant kurios maistas sudėtas, bet žinant save, aš būčiau tas, kur prieinu ir tiesiog bazarint praėjo. Žinai, o kaip, pavyzdžiui, tu sudėjo kažką, ne? O kažkai truputį. Ne, aš kaip tik vat, būtent tas būčiau, kur... Nepastebi maistą, ne? Žinai, aš galvočiau, žiūrėk, gerai, tu čia tik tavo darbus yra, bet tu... Kai vat nusimėsi vas šitą visą, jo, tu žmogus viduje esi. Ja. Tu tokia pat, tokiu pačiu svajonį turi. Jo, aš tave užkalbinsiu ir galbūt. Galbūt ne šiandien, galbūt ne rytoj. Mes susitiksim kažkada. Ja. Ir mes bus vietam balį, kur tu ant sušių. ant sušių. Galbūt tu stripaką šoks, žinai. Nes nu turbūt tavo gyvenimas neina gerai, jeigu tu... Body stripaką šoks. Body paint modelis. Galbūt nedirbi ofisą dieną. Stonkus kiemo karai, jo, prikasta dabiau, kad kiti... Blet, su šiferi mano ausis, kaip prakirnėjo, ne galvo šiferis ausis. Klitori. Tau, blėt, kiaušus nupijovę su šiferiu, na. Draugiškai. Yes, čia vis dar celofano bairis. Girdi, kur kiaušus. Gatlerį kiemas iš nusirenginėjim, blėt. Šita gerai istorija, man patiko su mergaitėm. Aš net pats išgyvenau ją. Bet ir neparašė man, nei Eglį, nei Jogis, nei Agnė. Nežiūri. Nežiūri, blėt. Arba nežiūri, arba... Neturi interneto ten, blėt. Jie ten, ką jos gal, blėt, gyvenu, kai Olandijai, pavyzdžiui. Aš tu parašiuosi, žiūri mūsų podcast, mes neturime emigrantus tave. Tai jo, labai labai smagus buvo ir man smagu buvo labai pas... Mes, galiu pasakyti, mes kokius du metus šnekėjom apie šitą. Po to. Ir mes, žinai, kur visą laikį išeini kas kartą kiemą ir sugalvoji, blėt, gal šiandien vėl kažkas panašaus užsikurs. Išeini su lasdai ir kamaliukų to. Žiūrėk, ar kas nevaikšt. Nesuprinta, kokio.
švariais namuose. Bet žinai, kas būdavo, kai... Sėdi ant laiptinį su kažkom. Net oras, oras, atsimeni, tą jaučiu net orą, koks buvo tą vakarą. Jo, jo, jo. Saulė, tai ramu, be vėjo. Aš atsimenu maždaug kokio šviesumo prasidėjo ir maždaug kokio tamsumo užsibaigė, žinai. Taip. Ir atsimenu šunį, kurį vedė. Ne, nepasakys visleis, bet rūdų šuo buvo. Blet, šis, tai padaro vyrų, žinai, tokie žaidimai beisbolą. Katlerio, aha, Rolando pirmą kelionę į Palangą. O kuris, kuri čia buvo? Pala, kažkokia iš šiaulių, iš kokia įžymybė tu buvai draugai. Katunskytas. Katunskytas. Dukra. Pusės yra. Taip. Moni, pusės. Tai istorija? Dukra. Ne, ne, tiesiog atsakiau. Jo, jo. Čia tavo istorija. Jo. Ne, bet... čia tikrai istorija. Ne, bet... Čia taupai. Gal aš tave atsiminėjau. Čia buvo į Palangą ar į Šventą. Gal sumaišė, čia kažkas parašė, tai gal į Šventąją. Bet tu turi žinoti. Tai kaip ten? O gal į Klaipėdą? Aš atsimenu tave, tu atsiskytas dukra man. Taip, su rolikais važinėdavo. Nes nuotrauka buvo, jūs atsimenu. Iš vaikystės, kaip žirnėjom. Bet jau čia turėjo graži tau. O taip, aš palyginu celebričių tokių pažįstu. O taip. Bet turėjo būti labai graži. Da, ne, angelas senim buvo. Na. Angelas, bet jau. Paskui nebe angelas. O kodėl nėra mano naujako, kur aš trim mergom pasilaižiau, blėt, per naujako? Čia mano fucking no. Gyvenimo pakiausia karė. O kiek istorija iš tikrųjų buvo pasižiūrė, kiek jų yra daug. Gerai, eimas naktį namo bėjant, blešiai, klasikėlė. Bėgimai, ėjimai, pakampim, žinojimai, kuriom gatvėm meit, kuriom meit, kada eit. Andrelis buvo tas, kurio vengdavo vis. Tai esi kad nors ėjus namo ir bijojus? Kaip savo pasakyti, nu nelabai. Žinai, bijojau, kad nerasiu tų vaikų, kuriuos galės užpult. Žinai, ko aš bijau, kad blėt man trūksta 2 litrų ir aš negausiu 2 litrų. Va čia man būdavo baisiausia. Kad iš nieko nesutiksiu, iš ko pasimti. Tomkus su šovimu istorija. Gaidino šovį, ne vištą, ar vištą? Su jėtim. Vištą, man atrodo. Su jėtim? Jo. Ne, tai kad su šautuvu kažkokį šovį. Ne, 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 aš mačiau iš... Šiukšlio, kur su šiukšliam surinkinėt smaigalys. Teisybė? Ne. Nes dar atsimen šešką pridaužį su pagaliu. Čia, bet čia kita istorija. Jo, jo, jo. Tai tu su dviem įrankiais, su dviem lasdom esi nužudys dviejų karališčių gyvų. Taip, blė, taip. Jo. Su lasda pagavo ir mums liepė eit už mūsų šešką ir paskui nudyrė jo odą, tiesiog pakabinta. Ir pakabino. Ir duris pradarytas ir tokį. Ir sako, čia vaikai, čia usūrinis šuo. O vištą tai jo, ir atidaviau šunį, kad sudraskyti. Masturbacijas su vištos krūtinėlė, ble, čia tas buvo. Užsibaigė podcastas su juo. Viskas užsibaigė. Čia... Ir šitas užsibaigė podcastas. Čia, čia parodysim, kaip reikia. Bet čia ne vaikystės istorija. Čia hipotetinis. Jo, jo, jo. Ja. Su... Tau taip nėra buvo, nepisai vištos krūtinėlė. Ne, sen, sakysim. Tai tu mums, Davilė, dabar parodysi pačią geriausią išrinktą vaikys istoriją. Tiesiog viena kategorija labai išsiskyrė ir 100% laimėjo. Ir tai yra? Sorry. Tada, čia yra ta taktika, čia yra ta taktika, kai tu galvoji savo liūdėsiu, pritrauksi paną. Jo, kur išeini vienas tipo į kambarį, blėt, kiek dar kūna ir ateina guos tada. Mano taktika, aš visą laiką, jeigu geriam kokiam bute, kur 3 kambariai, virtuviai geria, salionė geria, yra megamasis, aš, blė, man tik kas nepatinka, aš pripisęs einu į miegamą ir lauk, kol kokį mergą ateis pagūtų. O kur tu išėjai? 10. Ai, na. Ai. O tu nenori, žinai toks kur, o tu nenori čia pasidėti ramiau, ne, man ten zaibys. Mliam, ten šokom visi. Ir tada seniai žiūrėk, ir tada būna taip. Ir tu iš... Mliat, geriškie, jo, kiek ir buvo iš tikrųjų tokių ant mokyklos. Mes prisiminėm, blėm. Sėdė ant džibarėlį, visi šok, lauki, kada ateis, blėt. Niekada nieks neteina. Ateidu. Blėt, pas man niekas neteina. Man neįdo, ne. Niekada. Nu, ta prasme, ateina toks, kur, ai, tu čia? Jo. Žinai, kur galvoji, Katleris, jau be. Jau. Pas man ateina ta šeimininkė, pas kurią baliavojam. Ai, ačiū Dievui. Ai, ačiū Dievui, tu čia, ble, aš galvoju, voniojasim, kur apsivėmus galiu. Bet tai kas, kokį prolaką? Aš atėjau tave versti, kad... Ai, tu neiš, kokį prolaką? Kad be malais nepaspringtum. Ble, tik neprivengu ant įvūl sofą. Atgulos, gerai, neprivengu. O tai kas? Bled, Denis jaučiu sutrenkę. Bled, ar vis. Arba ir žinai, pats gražiausias marozas išsitrenkė, bled. Ir visi eina gelbėt. Žinai, dar kaip būdama, tai pasėdė ir girdė atvaro kažką mergą, žinai, tai o, ir
Ai, kas čia. Įlenk, gal. Ja. Pala, čia nėra, čia kažkas yra. Su kažko pasiūrėjau. Su stajaku, kurį laukiam. Viskas vaido atvaro. Ai, ne, čia kateris. Varam iš šiame. Varam į vonę, varam į vonę. Jo, viskas keturies. Duris ištrenk. Kaip rolka ant skalbenkis pasisadyti. Seną moterį. Jo, toks, fuck, toks, nu gerai, kiek šitų valandų. Tipo, nu gerai, 5, nu dar minutę pabūsiu, jeigu nieks neteis varo atgal. Ir toks, ir vėl eini lyg nieko, žinai. Dabar čia visai neseniai vaikams rodžiau video savo senus iš MTV laikų, kur, blėt, žinai, kažkaip prisimeni labai, Tada pasižiūri, mokykloje buvo mažeikiuose, iš ūlę nuvarė savo ten pasifilmuot, ir tiek daug, žinai, pat savo automatiškai kažkaip apie tą galvoja ir dar labiau trigerini, krauni. Ir prieš kiekvieną naktį, užmiegant, visada prisimenu kokį nors dalyką. Ir vaikams galvoju, blėt, kaip čia visiems dabar įdomu, žinai, kaip man pačiam įdomu pasikapstyti. Ir pas vaikus nuėjau su senais, tais MTV klipukais, rodos, kai norit pažiūrėti, tėti. Tėtis čia tu, jo, sakau, pažiūrėkit. Žvengi? Neįdomu, nelabai, ne? Nes kokybė, Sen, kujo, gali, nėra jo. HD. Žiūrėk, tu, tarkim, tu jau studijuodamas aktorinį, baigi šūlę, darėjai bitus, ne? No, skaičiu. Dabar, jo, dabar 14-mečiai, be jokio humoristinio kažkokio specialaus išsilavinimo, daro tik toks. Ir jie yra 100 kartų tiekingesni vaikam, negu, taip, mūsų laikų, vat tu buvai, ne? Jo, jo. Pabėgo visiškai, pabėgo. Visai kitų, nes mes... Dabar labiau žiūri, kaip kinderius pabėgo. Išpakuoja, negu kas nors daryti kažkokie atiūdų. Žiūri, kuro, kaip tas popina. Ne. Aš matau stonku, kai jau, nu, po kokių dar 10 metų jau vėl gyvensiname nuo savo mane, kur pasistatys, tiesiog bus kambarys kino salė, ten 6 foteliai, didžiulis ekranas, projektorius, ir stonks sėdi ir žiūri savo video, MTV. BoJack Horseman. Jo, sėdi, žiūri ir galvoji, blėt, va čia tai humorus buvo. Dabar, ir tada, žinai, Kislekai, Emilijai. Emilijas, Jakubus, vedu lietuvių. Arenas dar. Žinai, kur sėdžiu. Pastonks vien vieną į vieną myžą, trilitrinį iš kito geria. Ne, žinai kaip. Žinai, kur atsivaži ir toliau sėdi. Pabaigi. Krapšta. Dežutė. Ne, kur sėdi, jau viskas, žinai, vis dar gerai formai, suvaidinęs ten tūkstantai. Tu kitaip įsivaizduoji visiškai savaitės. Aš kaip įsivaizduoju, kur sėdi ir vėl ateina ta nostalgija, pažiūri aš žvaigždė. Filmą? Jo, kur vanioj maudai šaltibarščias ir toks ateina iškums kažkoks ir tada. Va čia mano gyvenimas pasikeitė. Aš žvaigždė. Andriau. Tam filmą. Atvežk būtelį. Atsigalvoj 10 metų. Žinai kaip, kas man liūdniausia, aš ne vieną kartą sušnekėjęs apie tą HBO filmą dokumentinį, apie Robiną Williamsą, kuris jis, tipo, iš niekur atėjo su tiesiog į teliką, pastebėjo, buvo komikas, nu ten pastebėjo, darė dalykėlis, prasidėjo tūsai, 33 metų užsilenkė draugelis, Belučis nuo heroino. Belušis, jo. Ir tada jam prasidėjo dviračio etapas. Tik tai dviračis, iki 7 metų. 7 metų sužinojo, kad serga sunkia liga ir man atrodo, viskas prasidėjo nuo Jack Danielso viešbutyje mini bare. I, bam, bam, bum. Toks liūdnas, bled. Nu, bet jis ikonai yra, žinai. Nu, jo. Jis ir bus ilgai. Aš tai, sakyčiau, nereikia labai sureikšminti, kaip žmogus užsibaigė. Reikia, no. Žinai, kaip baigėsi jo gyvenimas. Reikia jo žiūrėti, kaip koks buvo. Aš tavai įsivaizduoju, vis tiek sėdint, žinai, vat, bled, lygiai su tais pačiais rūbais sėdi savo namų kino salėje ir žiūri savo vairis ir, žinai, toksai... Gavai. Blet, mes... Žinai kur sėdžiu? Nu, blet, bet šitas geras. Bet ir atsisiku, ir nėra kas. Jo, nieko nėra. Tuši namuose. Kaip baisu, iš tikrųjų. Sen.
Ne, gal taip nebus, aš labai tikiuosi, kad ne. Aš irgi. Ne, mes visada viens kitą turėsim, žinai, gal mus moteris, vaikai išskris iš lizdelio. No. Mes viens kitą turėsim. Mane turėsit iki PEM, jūs dar vis tiek tenisą sportuoja dviratį. Kai mes, kaip šitas, kai vaikai užaugs, seni, ir išeis, tu įsivaizduoji, mes laisvų laiką turėsim. Aš dabar... Jis da, dabar jis mūsų čia. Kaip tu dabar? Nepradėjo, mūsų jau. Niekšė nelaikys. Dar vieną nominaciją, ne? Dar vieną nominaciją. Liko dar trys dabar atsipyti. Trys nominacijos, tai labai gerai. Tai bijas. Let's, vyrai. Tiesa, kurią atskleidė podcast, gerai. Kažkas, kas tapo normą. Atsiprašau, kad okay. Per... Gerai, gerai. Ne, ne, Davilio, tai jau... Kokios panašios visos moteris, nepanašios, pataisykit, vienodos? Žinai, kas man va iš tikro, kokie laiškai patinka, kur, kai žmonės rašo, blėt, mes čia galvojam, čia pas mus tokie santykiai, čia mes pas tai. Mus sekso biškį trūksta, va mes čia karočio pykstamės dėl tokių durnų dalykų. Mes jūsų paklausom ir mes suprantam, kad visi vienodai esame. Tai. Ką tu dirbi, ką tu laisvalaikį veiki, karočio vis tiek santykiai yra... Prasme, namuose pas visus vienodai. Visi. Yeah. Dabar labai tapo norma. Kiekvienas mūsų bitas, kiekvienas išstojimas apie paliktas šviesas, apie, čia aš iš savo varpinę šneku, apie maisto likučių šaldytuvę. Zda, siunčia bičiai nuotraukas, tiesiog su realio prakasto iš šaldytuvo. Man tai yra siunčia, blačiai. Ir aš juos suprant, jiems taip zaibys, kad jie gali pagaliau kažką atsiremti. Bet tai ir yra, ir tai prailgina ir sustiprina santykius, nes kai tu galvoji, nu blėt, kaip užpėsiu mane testą. Ir tu supranti, kad vis panas tos pačius dalykus daro, bičiai tos pačius dalykus daro. Ir tu galvoji, nu ką, aš dabar įsiskirsi, susirasi kitą toks pat. Nu tokį pat susirasi. Ir tada, nu tai nako skirsi. Viskas, blėt, nu. Taip. Vat būtent tu man sakė, ne? Taip. Tau kažkoks bičas sakė. Kur keturis, tris kartus įskyrės, ketvirtą kartą ženis. Sako, visada buvo taip pat. Jo, aš būčiau žinojęs, kad visas esi vienodas. Būčiau su pirma nesikyrė. Jo, nu tai būtent, blėt. Viskas yra visiškai taip pat visada. Nes mamos mano amžinatilsė, Jonas, pasakė tokį irgi gerą. Prie visą žiūrkės tik skirtingai jas cilia. Sako, Jonai, jo. Tu žinai šitą ar ne? Aš žinom, jau sensės, jau daug kartų jis sakė šitą. Ai, čia tas, ne? Ne, prie kūčių stalo, jo. Jo, jo. Visas jas vienodai, tik skirtingai cipė. Nieko nenori matimti individualumą iš šiaip iš žmonių, bet santykiai tiesiog sulipina. Taip, du žmonės, žinai, gali būti labai skirtingas vyras nuo kito vyro, bet santykiuose vis tiek tas atsiranda toksai... Vienu ar kita, viena ar kita forma, tai pas vienus yra paliktas indelis nedavalgyto maisto, pas kito gal Porsche durelis nepradaryto, žinai, ar ten... Nu, šviesas ten tas... Nes šiandien... Pas kita gal malkos nesukapoti. Mindė, žinau, žiūri podcast'ą linkėjimą jam ir jisai pasako, kad irgi vat, su savo sunum, žinai, kovoja, kad būtų išjungto šviesas ten. No. Važiuoja, grįžta, išjungto šviesas. Plėt, nu kodėl? Jo. Kaip, sako. Įvedė ten sistemą visokią taralelę. Tai žodžiu, visur tas pats. Jo, visi mes turim tų kažkokių kabliukų, kurie viens kitus erzinam, bet jie ir yra ta jungiamoji grandis. Žinai, kas šitą tikrai galėtų pasakyti psichologai, kur kiekvieną parą nueina, nu galvoja, mes turim universalią problemą. Čia tik unikalią, tiksliau, unikalią problemą. Čia tik mes tokią turim ir tu nueini, pradedi pask... Ai, nu tai gerai, tu jai dėmesį nerodo, jinai... Okay, jo. Psichologas gali iškart spręs. Jo. Bet... Nu, pas tą psichologiją ir psichologų buvo 50 parų su tą pačią problemą. Gerai. Kalbėjimas apie seksų žaislus. Ir aš kart pasakysiu fantazijos LT, ką mums sakė prieš savaitę. Taip. Buvau susitikęsais. Sako, mes jau 12 metų ar 11 buvom. Ir tik tai, kai pradėjom pas jūs podcast'ą reklamuotis. Ne, laikas straglino, ne? Jo. Tik tai, kai pradėjom, tada pradėjo viskas kilti, prasme. Ne tai, kad jūs išreklamavot, bet tai jūs normalizavot. Pakeitėt požiūrį į žaisliuką. Jo, kad darbo nebegėt. Jo, kad per voltą gali užsisakyti sušių ir gali vibratorių išsakyti ir vienu metu atveš. Jo, tas pats kurys. Jo, įrašyt kurierį į patarimus. Atsimenat tą lėlę didelę? Jo. Tai trys. Lina. Tai jas trys ar keturis, sakė, yra nupirktas. Ane? Taip. Po tris štukus jau. Ir aš klausiau, nu vaikščiau, pardėte, mes filmavom, klausinėjai, rodo pirštu, blėt, į netikėčiausius dalykus, kur tipo, nu aš, nu vat, ne, nu. Ir tas vidaus degimo variklis, kuris įjungia. Pompa, tam, pneumatinis. Sakau, esat pardavę? Jo. Du.
Šitą, o šitą, aš tai žinai, o šitą, šitą labai perk. Bliat, ir aš galvoju, va tai va. Man tos labiausiai adatėlės į penio skilutę, tos ne adatėlės, bet jie tokie malonumo. Skanios. Skanios. Lašeliai. Sen vart, tėvai, tas kryžius, pavyzdžiui, kur prikabino. Jo. Jo, irgi einama labai prekis, sakė. Bet čia kaip namų dekoras. Baldas. Baldas. Ja. Žalias dėkis. Nu, žalias dėkis. Šitą kalbėjome. Akcijėlė tokia nuskambėjus per visą Lietuvą. Stonkus nuspėjo karantiną. Karantiną net iš viso globalinė tokia. Viskas, visą sukritimą. Ja. Buvo 2019 galas. Pats nuo to nukėjo. O tai ne, o nebuvo, kad mus, mes 2019 pradėjome, ne? 2019 spalio pirmą. Tai mes 3-4 mėnesį pabuvom ir prasidėjo chuinė visą, ne? Jo, jau prasidėjo gruodžio mėnesį ir kovo mus uždarė, skaitį kitų metų jau. 20 metų. Ja. Bandė uždaryti. Speniai. Rabatego. Rabatinis aiškumas čia šitą. O, šitą visi turbūt reikžiu. Ką aš daru? No. Lėt, aš noriu sportuojas tokiais bičiais, alfa pateliam. Ir žvengiam, mūsų yra keturiesi, žinai, ir kalbėjamas kažkada, nu, ir būna treneris. Alfa pateliam? Na, tai kažkaip ten, alfa burys, va. Visi šviškai kitaip įsivaizdavau, ble. Čia, ble, kai rusų ir prancūzų. Ir mes geriam kokteilį, žinai, ir pradėjom kalbėt kažką apie tą dalyką, už karštis išmušė atradonas. Ir atskleidžiau vyrukai, nežinojo iš to pasakymo, parštinis, tipo, aiškumas, kur grįžti, ble, pas, nu, žinai, pažiūrėjau. Nu, naktį biškį geras, jau, blėt, aš tai šiandien dešimt kartų, blėt, vanosiu, davai, davai, pėst vieną. Ar kažką. Ne, viskas gerai. Davai, rytoj dasimužim kažką. Viskas gerai, žiūrėk, antras kartas tikrai bus, aš tik tai... Aš akytis, žinai kaip, aš tik tai akytis, pailysinu 5 minutės. O valgyti nenori tu? Nori aš kažką padarysiu skanaus? Telekai. Telekai. Bros kažką patės. Jo, jo. Taip, apsiplauk suši savo ir aš... Ir linksėjai. Raidytas. Tai tas yra fainas parašytinis aiškumas, bet parašytinis aiškumas, kur tu visi vakarai bandai sieki penktą rytą, kažkaip pavyksti šeštą, bam! Eik, na, kas dabar? Ja, čia ta, aš tu, na, visu šiandien dėsiu, blė, tu sienam lips po 2 minučių jau keliam. Gerai, karočiai, žiūrėk, taksikai. Ja, gerai, žiūrėk, sorry, karočiai, turi lėti. Sorry, kad šį kartą nepatiko. Ta prasme, aš paplosiu bičiam, kurie nudeda ir... Laikosi žodžio ir antrą kartą. Ir eina filmą. Ir eina kiną. Tai jūs nusipelnat, blė, didžiausiai fucking gladiolių. Lietuvos istorijos podcast'as su humoru. Geras buvo. Rolkai buvo, tau gemarojus buvo, o mes buvom su Jonu Nainiu. Smagu buvo. Man buvo smagu jam pasiruošti, pašnekėti Lietuvos istoriją labai įdomi ir jėkinga. Šiaip galėtų vasarį 16 progą. Nebūsim. Nebūsim. Nei Valentinkis. Kovo 11. Ja, sugalvoti ką nors. Apie Tarybų sąjungą. Įdomu. Pašnekė. Apie tarpukarę Lietuvą. O mes darėm analizės šitų video. Tarybų kronikos? Jo. Ne, žiūrėjom ar ne? Man atrodo, gal vieną kažkada buvom paleidę. Ne, tai buvo, man atrodo, vien... 48 metų. Ten įdomu, blemba, iš tikrųjų. Ten įdomu. Šiaip aš istorijos podcast'ą norėčiau dar, kad visi pasiruoštumėm faktukų kažkokių prisigraibytumėm. Davai, davai. Man tai zygis. Kovo 11. Galim netgi, pavyzdžiui, pasidaryti kaip dovanėlių traukimą, žinai, burtų traukimą. Temą surašo Davilę, išstraukiam kokį temą. Nu ir tipo tarpukarį. Bet jis turi būti iš anksto atrinktas, jo, kad kažką smagaus pasiūrė. Šiaip apie tarpukarį galėtumėm labai. Bet šiaip vieną temą, žinai. Nu tai vienai laidai vieną temą, jo. Nu mes apie Vytautą šnekėjom kaip mes valandą. Mes apie tarpukarį daug esam šnekė. Rifinė apie tai, kokie mes būtume nuodėmių gatvėje ir panašiai. Jo, jo. Bet šiaip zaibės istorijas pat. Ne. Okay. Ir nugalėtojas. Tiesa, kurią atskleidė. Vien balsai pripažai. Kaip galvojat, kas? Aš sakau pareštinis aiškumas. Manau, jo. A ne? Jo. Karolk. Gal... A čia bus gal visiškai naujas?
Nu, ne. Ne, čia yra kandidatai. Iš šitų, ne? Ai. Iš tų. Ir bus vienas. Norėčiau, ja? Žalis dėkis. Spėti, kad žalis. Ai, gerai, žalis dėkis. Žalis dėkis. Visgi žalis dėkis. Žiūrim. Arba apie mergas. Žiūrėk, mes sakau, buvom dvies, mes vienam kambarį buvom, blėt. Aš nevariau, jokio nebuvo užsisėdėjimo. Visas naktis antrą aš jau lovai buvau. Žinai, taip nebuvo, kad blėt šeštą rytą grįžtų į kambarį prie apsimyžęs aštuntą masažą, žinai. Man apsimyžus masažuoja, blėt, miego kambarį tam kokiam, žinai. Vėl su kepurė, aš vėl liūdžiu. Gerai, ne, tai, bet mes buvom, bet nepabuvom dvies. Ir tas blėt, nepabuvom. Kada skaitė kelionę varysim? Kada už ranko eini susikibęs, blėt, aplink viešbutę peini. Bet mes nedvies buvom. Mes buvom šeši. Mes savaitį irgi buvom, dvi savaitės buvom namie. Aš dabar laukiu, kokie bus priekaištai, kai grįšim iš savo atitinkamų kelionių. Stonksiu Maldyvus, sakėjome, ne, Maldyvus šiaušiu. Aš į kitą pusę, į Dominiką. Karibų jūrą. Jo, ir aš jau laukiu, kokias zakabas bus. Jo, kad knyga, Aistė ir turbūt vienintelė. Moteris, nu bent kokią aš pažįstu, kad prisipyso, kad aš knygą skaitau. Ta prasme, yra vienintelė moteris, kuri gali prikaišyti, kad vyras knygą skaitau. Kada tu čia skaitai? Kai Turkijai buvo. Tas kurva inteligentiškai. Man smagu, blė. Mes prie baseino ten kažką, žinai, tipo, nuvarom visi susirinkam prie baseino. Aš po skiečiukų, nes mano oda yra kaip, blė, driežo to, kur urvuosi gyvena. Ir aš... Marijanų įdaubos kokios krevės, tokio baltumo. Tos žuvies, kur, blėt, kreivais dantymai. Jo, jūros belnio orkestą tokio. Jo, tai aš po skietukų pasiemu knygutę ir skaitau visi ten kažką žaidžia, kiekvieną, žinai. Aš tada, nu, į baseiną iššoku kartu, jis pažvengiam, bet vėl knygą skaitau. Aistė sėdė, jau matau, mūsų kadangi visų gultai, žinai, vyras, jo moteris ir, nu, ar galim taip sakyti. Moteris, jos moteris, vyras, vyras, vyras. Ne, varema, žinai. Ir jinai jau man nugarnį sukus, pažiūrėk, tas, ką tu. Jau skundžiasi, blė. Kas ir su knygą skaitu, net negeri, blė. O. Tai, garočiu, pizdulių gavau, kad knygą, blė, skaitau. Nes kur va, visi nusistatė, kad aš tik tai nepagudrėčiau, blė. Nepaprotingėtų. Nesikeisk, neskaityk knygų. Lyg toks, koks esi. Toks pat, jo, lyg toks pat 50, būk tokio pat proto kaip 26, garočiu. Jo. Tai nelinksminai, nelinksminai. Įdomu, ką aš blogo padarysiu dabar šitoje kelionėje. Aš laukiu kelionės, mes būsim tik tai dviese. Tik tai dviese, jokių pagundų. Pažiūrėsim, čia bus įdomu. All inclusive? Nu taip, matom. Aš tai nežinau, kelminė man padovanoja. Man atrodo, kažkurio metu tiesiog varys, kas toliau nuspėjaus. Žinai. Kas toliau nuplauks. Ne, bus niekas, bus gudrinsimės tolygiai vien su kitu. Ir vidrausim. Nors smagiai pabuvai Maldyvose su Miku. O čia yra toks pažįstamas. Tai gerai, faina kelionė su Stonkum buvo. Kokį Stonkum, tai aš tai visi kartu buvom. A ne? Yeah. Ai, pala. Va, atsiminim gelminės burną, kai jūs nidai buvo 2 mėnesius ir, nu, ten, ir karačio, mes susitikom pirmą kartą pavasaras, jau rudens pradžio, sakau, Stonku, sakau, blėt, seniai, nes apsikabinam, sakau, 2 mėnesius nesimatėm, žinai, gelminėm. Su manim irgi. Bet dabar esame Stonkus, kad nesimaivė. Ne, kaip aš sakau... Gelminė su Stonku. Ai, ir mes kažką šnekam. Jo, va taip buvo. Mes šnekam Stonku, maistą savo. Nu, jūs, kad, blėt, užsivedė. Aš nekai, sakau, mes su juo, blėt, 2 mėnesius nebuvom. Gelminė, mes irgi 2 mėnesius nebuvom. Mes kartu gyvenam, bet prisipisau, kad gelminės Stonkus gelminė nebuvo. Dviračiai svarinėjot, paplūdimi. Visą laiką. Come on. Yeah. Ką padarysi? Nu čia Jėvas irgi, kad žinai, kur tipo, nidai sėdėm, kur draugai prieina, kur Olka išvažiavo vėl uždirbinėtų nematomų pinigų. Čia šitą frazę man nuskambėjo. Kur Olka yra? Išvažiavo. Pinigų nematomų uždirbinėtų. Aš rašysiu dabar viską, visus zakabus. Visus aistės zakabus ir jie bus pasakyti į plačią auditoriją. Ir sakysiu dabar, žiūrėk, kokius tu dalykus man šneki. Jo.
Nes šiaip aistą, kai pamato, jis žveng, jūs panas, pažiūrėk, kad jis potka. Jos žveng, jos pamato, jos iš savęs žveng, jos supranta kokios, bet va čia yra panu, nu, bet mes mergas, nu, bet nu, taip reikia. Mes sėdėjom dabar vakarieniau. Čia mūsų vargė. Jo, ir va tas, va, man, man taip aš nepatinka, tai kokio jūsų vargė, sakau, prie ko čia? Nes mes su Jeva grįžom iš miesto centro iki namų, paimti jai mobiliakų pakrovėjo, o jinai atsineša tašę, pasidėjo, o tai rankinukė yra. Blet, sakau, visą laiką rankinukį. O tu girtas laikai taksi duris pradaręs, kad, kad nevažiuotų. Aš sakau, tu galvotum pažiūrėjai, aš galvau, nėra. Jė. Ai. Likot namie. Ne, nu ir važiavom, tada vėl grįžom. Tai gal liekam namie? O man dar vakar buvo, tipo, gelminės irgi sėdėm, vakarieniaujam, kažką apie teisės panas, kadangi dabar vieną dieną, man atrodo, laikys pravažiavimo. Gelminiai labai nepatinka, sunkiai, vieną dieną labai sunkiai sekas, kitą dieną dabar jau achujenai sekas, nu, žinai. Nu, irgi priprast. Jo, ir... Instruktoris. Kai buvo, jo, kai buvo labai sunku, aš jai sakau, žinai, mažyti. Sakau, tu nesiparink, pohui tos teisės. Nu, pohui tos teisės. Jeigu reiks, aš ten... Ai, ne. Ne, nesvarbu. Ir Andrius. Išsilaikyk. Išsilaikyk. Čia, mes abu nebeturim teisės. Sakau, mažiai, pohui tos teisės. Sakau, aš pats, kai laikiau, man irgi, žinai, buvo, sakau, sudėti. Aš trečio kartą išlaikiau, sakau, teisės. Nu, blėt. Nu, jo, paguodžiau, paguodžiau. Vakar kažką vakarieniaujam. Jinai ten šneka, o čia teisė, sakau, nu, neišlaikysi. Ką, blėd, neišlaikysi? Pats iš trečio karto išlaikysi. Ja, vakar. Ir ta korta. O ką aš pasisakau? Ne, ne. Godžiau. Ne, aš taip, jo, panašiai, aš pasakysiu taip. Su panom yra, tarkim, tu pamatai prie tavo pano, čia analogiška situacija, prie tavo panos, tarkim, kažkas kabinasi ir tu įmeti peilį, apsigint, jinai pagauna peilį ir bak tau. Atgal. Snapai, va tavo. Norėjai man padėti? Tak, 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 blė. Man nereik pagalbos. Man reik tavo palaikymą, blė. Jo. Bet ne pagalbos. Ir dėmesio. Ir dėmesio. Man nereik, kad tu man padėtum. Kaip pasišnekėtum savo. Gaidį kurvą. Ir kaktą. Ir jai. Viskas. Palaukit, to mes išsiaiškinam, kas laimėjo. Ne. Pažiūrim. Panas, panas laimėjo. Išsiaiškinam. Liko Bairės ir Branda. Mes filmuojam šitą dabar ir varom atostogaut. Varom atostogaut. Tris savaitės nesimatysim. Ne. Tris savaitės bus atostogaut. Ne, dvi savaitės. Dvi. Kaip faina, vyrai. Kaip gerai visam dalykiai. Viską, jo. Oi, lauksiu. Lauksiu. Gal jau karas bus prasidėjęs pagaliau. Jo. Kiek už pisa laukti jau. Ai, žiemos olimpinės prasideda. Kai olimpinės vyksta, karai nusustoja. Nu jo, nu jo. Bet atsimink, kas ponų olimpinių buvo. Ponų žiemos olimpinių. Ne, ponų paskutinių. Sočyje. Aha. Kas po jų buvo. Na tai va. Taip jau paliksiu apmastymu. Du šimtinio baigės. Katlerio išpranašautas. VV3. Volkswagen. Ne, norėčiau. Geriau, žinai, ką padarom? Kremais pasitikti. Kremai, jo. Dušo želė, blėt, pavostam. Va, davai, pavostik. Nu, pažiūrim, ką atsintėm. Pažiūrim. Krašas, mūsų draugas New Crash. Žinodamas, kad mes mėgstam gražėti ir tobulėti, atsintė šiokių tokių reikaliukų. O, prancūziškai. Sweet vanilla dry oil, a? Whiskey and water, seniai. Nu, va čia drikinamas aliejus. O jum, Hebra, nėra taip, kad nuvarot kur nors užsienį į viešbutuką, ne? Aha. Ir ten būna tie mažiukai buteliukai, one jo. Time use, tokie dušo želė. Ir jie kartais būna tokie geri, kur tu... Norėtų. O aš grįžiu į Lietuvą, aš pabandysiu šitą kvapą susigražinti kažkaip. Susirasti. Parsivežiu, būtų nusifotkinti, žinai. Tu niekada jų nerasi. Ne. Ir net nebandai susirasti. Gerai, aš hipotetiškai čia tik tai sakau. Galbūt esu pažinojęs vieną žmogų savo gyvenime, su kuriais labai stipriai susipykęs, bet čia hipotetiškai, galbūt. Tarimai. Kai pamačiau, kad susidėjo visus šampūnus į lagaminą, grįžtant tad gal po atostogų. A tu užpykai už tai? Ką? O ko šia blogo? Užpykai? Tapkės. Ai. Da, visokie. Nu, šitą halatą. Halatą, ne. Ačiū Dievui.
Aš džiaugiuosi atgavęs kvapą pagaliau po omikrono ir šitie kvapai yra nuostabus. Rolka, pavostik, pavyzdžiui, rabarbaro kvapą. Seniai. Šiaip rabarbaro kvapas yra. Žinai, aš dabar, čia yra drikinamas salėjus, aš jį pasiimsiu. Nes pirmą dienelę bus nusvilta gerai ir su tuo drikinamuoju aliejumi, žinai, tas švari viešbučių patalinė. Visi kažkaip geri. Rolka, švari viešbučių patalinė. Tai zefyras toks. Jo, zefyriukas. Gerai, pakelkit rankas visi, ne, dar nekelk. Kai aš užduosiu sąlygą, tada tokia. Mano čia. Jo, kur aš. Čia Rolka. Kelkit rankas visi, kuriem iškart instant stajakas, kai išeina iš viešbučio kambario, iš viešbučio dušo, išsimuilinę štaisais. Instant. Patalinė, balta. Taip. Ir jūs, moteriškė, guliai. Taip. Toks, man yra, čia tas tobulas, aš uždarau, kur sukrenta, žiūrėk, aš tai pasakysiu. Visą sąlygą. Gali gulėti net nebūtinai mano moteriškė. Ne, jeigu moteris neguli, nebūtinai moteriškė. Tai iškart, pala, Egipte draudžiamas porno, ar ne? Man pačiam nuo savęs stajakas yra seni, kai aš išsimuilinu. Ta balta blyčių išvaryta patalį. Seni, man net supės tam Peterborė, Travel Lodge. Atvažiuoji su humoro klubu visą naktį, ten kažkur ratusinės, už trim piškių įeini savo kambarį, nusiprausi tą patalinį, blėt, gal kokį įsijungti, ir jungi reklamą į laukį, kol bent papus kažkoks parodys. Aš tai netveriu, aš tai jungi. Aš tai man Leilista. Aš vakar buvom pavalgyti su Jeva šitam priešais. Čia vyriškiausia dušo želė kokio. Priešais viešbutį vieną, žinai. Ir aš pavalgiu ir taip atsėdo ant kėdės ir žiūri Kempinski viešbutį. Galvo, blė. Keliuose kambariuose pisis. Vat jo, galvo, blė, dabar jaučiu kažkur nors nusiprausę. Mailiukų kvepia ir pisasi šiltuose pataluose. Galvoju, blėt, bet kodėl taip ramiai pisasi, kodėl nieks neatsistoja prie lango, va taip va, ir nesipisa, va taip va, pro langą žiūrėjau. Aš taip norėčiau akimus susipisa. Būna. Žinai, kaip aš pisa, parodys, pasiėm tą baltą haldrą. Bulldogo posą, žinai, ta. Davai, žiūrėk, tavo laisvus rankas, tu įsikišk. Blėt, man telis dar. Aš turi žiūrėt. Įsikišk. Apšilimai. Užkurim. Ok. Nu, įsikišk. O, neįdėk. O, gerai. Lečiai labai gerai niukraštis pataikė, lyg žinodamas, veido kaukių. O dieve. Po nudegimo veido drikė. Ačiū mum kelioniai stonkų. Žiūrėk, kokio dydžio šitie? 7-5 ml mes galim vežti. Jo. Ne, tai tu gali dėtis į didį lagamį viską. Tu kadangi jis vėginė, aš pasiėmu saulės dalykėlius, gerai? Tu saulės dalykėlius? Gerai, aš... Nu čia tokie drikinantieji po aš šitai viskas man nieks nebeidom. Gerai. New Crush yra internetinė parduotuvė, labai greit išpopuliarėjusi, kadangi turi įvairiausios, geriausios, puikiausios kosmetikos ir jie yra dabar ne tik tai internete, bet ir turi fizinę parduotuvę Kaune. Aš ištraukau tokio šampūno PH laboratorinė Argan ir Keratin. Giliai drekina ir stiprina plaukų. Keratino. Suteikia jiems bliskėsio ir švelnumo. Wow. Ir dažutė bankutė kokia graži. Bet čia kažkas jau testeris, čia kažkas čia. Laimas vyrus. Laimas vyrus. Prausiasi pasitikėti. O čia dar vitaminų. Geras. Kaip man? Žinot ką aš pasakysiu? Žinot kas yra. Jūs, o jums, pala, buvo įdingusi kuriam nors vaslė, ar ne? Ne. Ir atsimet, kai mes esam kalbėję, kurio iš penkių atsisakytumėm šitų ir visi sakė moslė, turbūt nereikia. Blet, žinok, pasilgtos trys dienos, kai nieko neužadžiau, buvo sad. Prasme, tiek yra malonių kvapų pasaulį, kad neturėtų aslės visgi yra šudinai, žinok. Aš geriau paimčiau, kad pirštais nieko neliesčiau, kur galėčiau už vamžę paimti degančią. Ne, aš geriau pojūčio atsisakyčiau, bet kvapą išsaugočiau. Kažkur girdėjau, kad prieš pradedant moralinį, ne? Moralinį? Moralinį. Psichologinį? Reikia, pirmiausia, reikia kaip vieną, reikia. Pavastas gerai. Paniekam. Ne, jo, po to, kai jau pradėjau šlakti. Pamakaluot. Po to. Tada burnu, pradžių, pamakaluot, išspjaut. Iš pradžių kvapą. Tada palakyt burnu, pamakaluot ir išspjaut, taip? Čia vadinasi somelie poza.
Jo. Kiaušus taip pamatė. Taip, kiaušus pamatė. Čia vadinasi tada... Bairis, man atrodo, kažkurios arenas. Ja. Šit. Na, žinai, neverskim lapą atgal. New Crushes yra new. New Crushes yra. New reiškia taip, new. Tempiniai. Crush yra... Ir dar turi gerą produktą moterim merginom Feel Your Glow. Vitaminai, ne? Jo, vitaminukai. 30 dienų programa ir kiekvieną dieną dar priedo yra toks vat, labai faina kortelė, kurią nutrinus gausit labai gražią, motivuojančią, pozityvę mintelę visam tam reikalui. Tai užsukit į New Crush'ą, mes turim nuolaidų kodą, galite užėti ir į fizinę parduotuvę, ir į internetinę, ir įsigyti tai, ką mes čia taip gyriam, kad kvepia. Taip, jų asortimentai yra atrinkti labai kokybiški prekiniai ženklai, daugybė atsiliepimų turintis produktai, didžiuojasi greitų pristatymų, klientus nuolat tos stebino dovanomis, kurie sako, kad tai gero draugiškiausia parduotuvė visoje Lietuvoje. Valentino dienos proga, puikios dovanos, puikios idėjos, galbūt atostogauti irgi važiuojate, tai prašom apsilankykite New Crush'e ir pasinaudokite mūsų nuolaidos kodų 15%. Kodas vėl tie 15. Vienas žodis. Ačiū New Crush'ui. newcrush.com Jeigu nuolaidos kodas vėl tie 80 ir gausite 3%. 3%. Simbolinė nuolaida. ne, 15% nuolaida yra, blėt, spakainiai. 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 Ai, čia yra... Seniu, 100 perkė, 15 nuolaida. Ja, radio ir televizijos komisija nori 1% nuo mūsų norėžti. Ir tai jau mums... 0,8%. Tai 1%. Da. O dabar liko dvi dar nominacijos. Nominations in Einam prie bairių. Tai bairiai yra keliais blokais sudėti ir... Neskubėk, nu žinom, kad nori namo. žinom. Sėdinai, parinas. Davilė, mes mokam tiek, kiek mokam. jo. Tu turi išbūt, žinai. Taip. Jau tu nepasakysi, kada namo einam. Mes nuspręsim, kada viskas. Tai dabar lietai, neskubėdama. Taigi, smagu, kad... Davai žodį. Direktoris. Mano klasė. Kevičiūtė. Taip, direktorius neišsikvečia ant kilimėlio ir pasako, o pasako darbo metu, ką reikia daryti ir kaip. Tai ja, prieš visą Lietuvą, Davilė. Taip. Neskubėdama. Nepames kamulę iš rankų. Prašau. Varykis, namai. Ir netampyk tos lūpas ir nešarok. Ir man veidelį paprastesnį. Yra teisingas visiems panašus. Jau lūpą patempus, jau aš. Va, Rakelis sėdys ir, blėt, pizzas užsisakė. Rakelis yra seniūnas. Jisai valgo, jisai žino, kad iki 12 vakaro čia buvo. Jisai tas kaip suomi baltoji mirtis, jisai atsigulė. Per dvi paras myžai. Rakelis šimtą pat. Žinai, kur myžai, jisai išdžiūs. Su termo rūbais, jo, jisai dvi savaitės gali. Rakelis šimtą podcastų išklausėjai. Oi, Davilė, atsiprašom, kad tau 3 valandas reikia klausyti įdomiausią, blėt, geriausią podcastą. Lietuvoj ir atsiprašom pas Ciceną į pamokėlę. Taip, kur vas kreudžiam. Atsiprašom, kad esam. Važiuojam. Jo. Važiuojam. Davilė, neskubėdam. Iš naujo. Susikupiam. Gerai? Ir. Na, ką čia dabar turim? Dabar bus bairis. Aha. Bairis. Nu ir koks. ir dažnai, išsišluosti kašaras ir pakartok. Baig čia. Išsipusk nuos. Eik išsipusk nuos. Atsigerk vandens, biškai. Ramiai. A, 4 bairiai. Mes 4 bairis, sen. Bet mes turėjom daugiau svečių negu bairių. Aš tą noriu pasakyti. Nes svečiai buvo ten ir 5 vietą, ir 4, dabar mes turim 4 bairius. Matai, kad pasirinko bairius pavargo į pabaigą apdovanojimą. O Davilė nebuvo taip, kad jau buvo pusė 12, jau norėjo eiti kovoti. Išsieks 4. Kadangi svečiai buvo akivaizdu, bairiai ne. Mama, kas toliau? Nu, Davilė, kas toliau? Bairiai, daleiskim. Sąmonė berniukų su berniukų. Čia yra toksai remasterintas bairis. Remasterintas. Čia netgi prie parodijų gal galima būtų. Parodijos parodijos. Tinkai prie bairį. O man ne. O man ne. O man ne. O Minton gal jum? Minton. O man ne. O man ne. Man Minton asmeniškai labiausiai išsprogdinės juokamą. Pramušęs. Jo. Puotas, atsimau, kiek man žvengiam, tai labai jokingai. Rolkai tylėjo visą. Rolkai turėjo atsisakinėti namie grįžęs. Mašinai važiuodams turėjo atsisakinėti jaučiai. Matėjo ant nugaros. Kas 10 rakų. Minton! Ir daleiskim. Jo. Daleiskim irgi. Žiūriu galvo, kad norėčiau žalio džemperio.
Va taip aš žiūriu po šitą. Gerai atrodai. Jo, jo kai prieidė. Nu ir Davilė, nugalėtojų. Nugalėtojas, leiskim. Kaip sakiau, čia yra vienas iš blokų. Dabar bus keturi blokai su daugiau vairių. Sėkmės, ačiū Dievui. Aš galvojau, fū, keturi bairių per šimtą epizodą. Kategorijo mane. Vidutiniškai galvojau, vienas bairis per 25 savaitės. Per pusę metų vieną bairį. Bairiukų chujukų. Bairiukų. Aš dabar suprantu, kodėl kažkas sakė, gal daugiau bairiukų chujukų reikėtų. Mažiau apie politiką. Lysti jau. Gerai, tai dabar antrą bloką rodysim. Ne, tiesiog pavyzdys dar pasiedas. Pažiūrim, čia yra... Čia bairė paleiskim. Čia yra skanus kokteilis. Nu ne, man tai ne, aš tai grįna. Nei, koks yra skanus Tailandė geriau, Mai Tai. Žinai, ne, ne, per saldus, man ne. Man, ir tokį, man, žinikus, pats, neska, man pats neskaniausias kokteilis. Pas, ja. Oi, pas, pats, lėga. Jau, taigi čia meulė negali būti. Taigi čia chem... Ką čia vyko? Blet, žodžiu vėmalai. Aš įsivaizduoju iš konteksto. Kas klausys visok. Čia buvo apie o mane. Taip, taip. Čia, čia gimė, šitoj va vietai gimė tas bairis. Žmonės rašo, o mane, kažką įkelio. O mane, vat vis tiek. Gerai. O vat o mane. Čia gerai, gerai pavyzdys. Toliau bairis. Simpliai ant stalo. Gerai, bairis. Kadlerio krausti. Bet čia toks testinis, čia kiek pusę metų trukės. Kai rolkas, jau blėt, aš tavo nusamdysiu. Kurierius, kurie sunešiuosiu vis per pesmą, kiek tau reikia. Aš dabar pat, ne, ne, aš... Man nereikia, aš pats vidus, bro. Vėl, jau matau mantelio tokį nejaukį, žinoti, o ką veikia stonkus, jak man, aš dar persitėjau. Labai, ne, užsijėm, ble, tik žiluoti, trys dėžės liko, gal dar persivežti su kažkom, pervežti kažką. Na, ne, ne, užsijėmis, ne kvaršins. Man galutiniai sumoji 3600 eurų kainavo. Persiprustamas? Ja, nes ta štuka... Galėjo 106. Kainuot. Šimtų. Dabar asme, aš šeši mėnesiai rūštų to net gal. Karo čia prapisai Vespa. Ja, ja, naują Vespa galėjau nuspirti. Ir iki dabar dar net gavau užstato. Depozit. Nes čia sulūži, nu kažkas ten sulūži, blė. Ir aš jau net nebenoriu skambinti, nes aš nebenoriu vėl turėti reikalų su buvusią chatą, jo. Nes aš jau morališkai esu naujoj chatą. Žinai, kur... O nusimus man pavargis tiesiog. Jo, jo, toks, kur reiks eiti vėl skambinti. Gerai, gerai. Kažkada gerą mėsą buvo. Krausimai. Blet, aš atsimenu šitą. Blet, šitas ir laimėjo, garantuoju. Ne, nemanau. Michelin istorija. Čia buvo po Tenerifės mes, kai grįžom. Ja. Žiūrkis. Žiūrkis. Šitas irgi labai geras. Ir pavyzdys. Okay. Pavyzdys vienu iš tų keturių. Aš vis dar gyvenu senoje chatoje, nuomoju ją, nes per keturis mėnesius nesugebėjau daiktų išsinešti. Aš vis dar moku nuomą. Aš realiai jau keturis mėnesius. Blėt, bus gerai. Suvokime. Ką? Bet aš atsimenu, tada, kai mantelis pasakojo, buvo, aš daugiausiai kartų matė. Žiūrėjau, tu nematai tą vaikų. Dabar veidrodinį. Aha. Čia aš tai matau. Ne. Grinai. Senai, aš žinau, aš dabar kaip žinau rolką, jeigu jam reiktų persikrausti, jeigu jis būtų mano vietoj, prasme, aš šešis mėnesius neturėjau kada persikrausti. Rolką, nuvarytų palošti tenisą, persikrausti, nuvarytų antrą tenisą, mačą suloštų su Alfa patelė. Jos Alfa patelė. Ir jis dar tą pačią dieną podcastą įrašytų. Jo, jo. Taip šiandien ir buvo. Kolabiškėlė. Aš fizinį buvau, tada grįžau namos, tvarkiau reikalus, padirbau, nuvažiavau, sužaidžiau tenisą, grįžau namo, pasiėmė visus šitos daiktus, atvažiavau čia. Ne, aš jau mėnesį nespartau, nes per naujus COVID-us sirgau. Mano bodis dar neatsistatė. O, vadai. Dar neatsistatė. Supratau, per pertrauką mes šį paprikų su sūrį ėdam. Blet, reiks, kad grįžti į sportą. Taip patiko. Vis ilgau to. Tos energijos. Rytinės. We were occupied, we were very independent.
Bet šiaip mūsų fanai zaibys, jie tikrai geria. Atsimenu. Čia žmonės, geriaus... ne, prisimenė šitos bairius. Wow. Geriausių bairiuks prisimenė. Nuki jausi. Jis nuki jausi. Bet čia pats bairius. Berniukas ir berniukas. Perikatauskinė, čia Perikatauskinė. Blet, mano mėgstamiausia šitas. Aš nuoškiu šitas. Man atsintė kažkokie iš Rokiškio, man atrodo, sorry, jeigu maišau, bet iš kažkokio miesto... miestelio dvyliktokai ir ant mašinos apsiklėvė ten lipdukais ir tipo hashtag čia BB karikatauskė. Jo, per jo, savo, jo, čia jo. Pernai buvo. Paskutinį tai... skambutę, ne? Jo, ne. Jo. Žinot, kai nesimokė pavarės žbūkį. Manta, ne? Jėl, rol. Jo, aš... Ble, sen. Čia tavo bairse, ne? Čia apie tave. Mano bairis? Jo. Ai, žinot, bairis. Žinot, kas man... Ai, jokingus situacijai. O sumokėt dabar PVM iki vasario 25, iki sausio 25? Jo, ką? Aš visus PVM sumokėjau. Ir mūsų, ir šitą. Ne, Leda. O kas buvo? Nežinau, kol kas jie. Niekur nebūs. Žinai, ką aš darau? Dėlis pinigai yra mano middle name, blėt. Man to dėlis pinigai katlis. Žinai, ką aš darau? Pavyzdžiui, praeina ten 5 ar 2 savaitės kartais užmiršti tą 25 dieną. 5 eurų daugiau pervežti. Jo, jo, jo. Ir atsifutbolinkit, karočiu. O tau buvo situacija, kad tu buvdelė savo 3,4 štukų nesumokėjai. 3,4 štukos... Aš laukiau, kada man atsiūs advokatas šituos... Raštą kažkokį? Popierį. Ne, kur sąskaitas numerį, kur aš galėsiu... Įmokos kodą, tiesiog laukiu, kol atsiūs. Jo, tiesiog, kad galėčiau susimokėti ir tempiam, ir po naujako praėjo šventės ir susimokėjau. Pist gaunu skambutį iš Antstolių, labą dieną. Čia jums yra procesiniai dokumentai, mes norim įteikti ar elektroniniu paštu. Yra nesumokėta 3400 valstybinio mokesčių inspekcija, juos mes kaip Antstolių kontorą išieškom. Čia yra Utenos apskirties teismo Zarasų rajo. Šitas, blėt. Sako, jo, čia yra šitas. Sako, bet aš jį esu sumokėjęs. Nu, aiškinkite su VMI. Aš pasižiūriu istorijai išklatiniai, nu, yra sumokėta sausio 14 dieną, taip pasisimokėjau, nusinčiu jiems. Nu, matot, buvo skatinimas ten per 40 dienų, 97 eurų dabar būtų ant stolių išlaidos. Mm. O, gerai, šiandien atsisėdau pavedimą daryti, gelminę virtuvėj kažką, gelminę, kaip dabar daryti, ar man tiesiog pervest ir tiesiog nusiūst mokėjimo kopiją, ar pervest dvigubai daugiau ir panašiai nusipirkit kažką gražaus, ar pervest tiek, kiek reikia, bet parašyti ačiū už jūsų sunkų darbą, ar tiesiog pervest ir nieko nesakyti. Taip. Sako, taip. Ir aš... Bukram, jo, Stonkus Utenos žmogų nelaiko. Aš galiu pasakyti, irgi su Antstoliais reikalau, turėjau ne kartą. Aš nusinčiau gražiai, prašiau, sumokėjau. Linkėjimai mano dėstytojai. Parašiau, sumokėjau, parašiau, ačiū, pagarbiai, ten viskas. Okay. Aš antrą kartą iš UAB Sergel Antstolių gaunu skambutį, čia prieš kalėdas buvo. Sako, jūs, ar jūs čia gyvena? Nu, taip, paskambinai vis, ar čia šnekus iš to būtų? Jo. Jūs, Admi, nemokat, nesumokėjo 280 eurų. Admi yra mūsų pastą administruojant įmą. Jie, blėt, kaip kokie neandertaliečiai, siunčia sąskaitas į pašto dėžutį. Popierį metą. Nesugeba, blėt, elektroninę sąskaitą. Aš moku tik tas, kur tu e-mailą. Tu, žiūrėk, scrollinį e-mailą ir ateina. Elija, bitė, ledu, ten tas, karočiai. Paspaudi, sumokėti, sumoki. Paspaudi, sumokėti, elektroninį M parašą suvedė, sumoki. Viskas. Mėnesiui dviem pamirštų aš juos. Admin, nežinau, kodėl neturi jie tokių. Jie siunčia, jo, aš raktą pametsęs nuo pašto. Ta prasme, gal ir rašiau, bet tingiu ieškot. Tai mes tiesiog turim tokį šokam šokį su Antstoliais, kas 9 mėnesis. Jie man atsiskambina, Sergel. Sako, gal ir rašiau, bet tingiu ieškot.
Tai aš tiesiog, tegu kaupiasi, mano pašto dėžutė, mano... Žinai, kur yra? Yra tam stalčiai, kur ta dėžutė, kur visi šudukai sudėti, visi kerai. Jo, jo, raktį, tablet, vitamino C, blet, pakravėjais. Neturiu rakto, nuo... To elektroninio laikrodžio pakravėjais. Da, aš neužmygčiau. Jeigu aš neprisiminčiau, kur aš turiu raktą kokį. Aš net nežinau, aš dabar į namus įeisiu. Aš žinau, kur mano raktas dabar yra. Kaip jeigu ne kuprinį, kaip miegi. Fucking kaip kūdikis. Taip. Prakaituoju visą naktį. Tai mes šokam tokį šokį, žinai, ir aš juos gerbi, jie mane gerbi, jie mano tą darbą etiką gerbi. Žinai, jie man atsintė, žinai, jie atsintė. Lapkritį 285 eurų skoloje. Gerai, sakau, atsiuskit sąskaitėlę, apmokėsiu, atsėdu, sumokėjau. Pysti, jie man sausis skambina. Jau kažkas netaip, žinai. Aš jau antstolis įsiveturiu. Aš savo blėt, tėvo nežinau, ar turi numerį, bet antstolis turi. Antstolis jie modžių. Kogi nors. Tai skambinė, man sako, 325 eurų nemokėti. Sakau, per 2 mėnesius šitaip užbrango. Nu, nežinome, aš turim tokią sąskaitą. Sakau, po to kažkaip greit suveriu, sakau, tai čia prisipilė. Sakau, aš sumokėjau 280 prieš 2 mėnesius. Kaip vėl 325? Nu, nežinom, atsiūskit mums išklotinę, kad sumokėt. Gerai, sakau, toj, padėsit ragelį atsiūs. Nu, siunčia šiem 2 savaitės nieko. Nežinau, antstolį galvau kažkaip efektyviai, antstoliškiau dirbu. 2 savaitės nieko, atsiunčia po 2 savaitės. Jo, radom sumokėjimą. Bet čia skola, čia, bet mum dar 35 eurus, mum reikia 35 eurų, man atrodo, čia buvo įtra. Straimą. Jo, jo, tai va čia pačioj nurodyta sąskaita. Ir, įdomu, madėliui, dar nepervedžiu aš tų 35 eurų, aš noriu pažiūrėti, kas būna, kai buvo antstoliam skolingas. Ar jie samda kitus skolingas? Tai linkėjimai Sergel, laukiu jūsų vėl skambučio. Šaunuoliai, tikrai. Ne, tikrai šaunuoliai, laukiu, pažiūrėsim, kas bus, kai antstolėmės skolingas. 3-5 eurų. Tu būsi Dominikus Respublikoje ir tau užbūkos visus sąskaitys. Kur, ble, jos nori iki su taks, nori pavažiuoti iki miesto, visko šalį. Tuo visų automatų policininkas ir ėmėsi galvą, išimk iš būkų. Run! Jo, sako, gerai, pasistabdo girtą, sako, duok 100 pesų ir mes tai paleisim, ten eurus 20. Ir tu toks, gerai, važiuojam iki bankomato ir Sergel užblokavo jūs. Fuck me. Ir pradeda. Ir tada, žiūrėk, 50 years we were occupied. Now. Very independent, but after 50 years, 5-0, not 1-5. 5-0 years. Yes. Yeah. Ir tada Sergelio istorijos. Tai va, gerai. Rolandas garsą lenkščių porną. Šitas. Smagus. Gerai, atsiminti. Jo, tak, teras baigtų. Turim pavyzdį šitų. Ne. Tai dabar bus nugalėtojas jo, ne? Ne, dar bus vienas blokas. Dar vienas blokas. Su pavyzdžiui. Gerai. Važiuojam. Šį kurvą baigtų. Pripasakoja. Opa. aš simenu, kad buvo jėkinga, bet neatkartočiau ne nei vieną bairą. O kas čia Katleris, kai sako Rolandas? Katleris. Katleris, kai sako Rolandas. Žmonėm čia bairis. Man, pavyzdžiui, širdį skauda kiekvieną kartą, kai Katleris išgirsta iš draugo. Bet tu žinai, tik tai aš taip darau. Jo, jo. Nu, tai čia jau tavo tapo jau tokį... Nu, šiaip Jeva dar sako, iš tevis paėms jo. Kur Katleris? Irmikas. Sakai? Irmikas su Emilija sako Katleris. Šitą... Prieš mėnesį Hitlerio parodija buvo labai panaši į Kauno Eglės tą administratorius. Ne. Sen, prieš mėnesį mes gerai mokam vaidin. Esam matę. Šeimoje ir buvo. Artimam draugų rate yra žmonės. Tam šou versle, tai tik tai tas ir tai. Asmenybės tas, Rolandas neleidžia man tai pasisakyti. O čia kažkas nauja. Čia kažkas nauja. Šitas ir bus. Kur... Tau neleido, na? Jo, o čia tas antras žiūrimiausias video mūsų istorija, ne? Eik, nepis protų, kažkas ten buvo. Nu, pažiūrim. Toks ir kažkas. Ak, jūs, blėt, neįsiningas. Ne, žinai, kas... Podcast'ai, blėt, jau. Savo serialą, žinai. Jo, gerai, atsiprašau. Gerai. Jo, bus. Įsikūriu.
Ne, aš noriu paaiškinti, žinai, man sunku prieiti kažkokiam žmogui pasakot, kas aš nesu. Dėl to aš turiu vizitinės kortelę. Aš Rolka čia darė tą chaotic good. Žinai, Rolka darė kontrą, kur mes kartais ant jo užsisėdam, kad oi, blėt, bagotyrius turčius, pisa atgal. Jis atgal. Oi, koks paprastas. Jo, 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 jis tokį atgal. Da, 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 tokį. Vau, bairių būta gerų. Gaila, kad turim tik vieną laidą aptart visam bairiam. Šiaip, realiai čia mums yra tas epizodas, kai kokiam nors seriale, šeštam sezone, kaip flashbackai būna į kitus. Jo, jo. Gerai, jūsų nuomonė trys geriausi. Vieną rodysi, ne? Du. Du, gerai, du spėkit, geriausias bairis visą. Sunku kažką. Sunku kažką. Nu, aš, žinai, vieni geresni, kiti blogesni. Yra. Aistė mėsą, nežinau. Ne, ne, aš, manau, aš jau nebeprisimu. Gali dar atsukti. Gali prūvėti. Gali jo, gali dar atsukti biškį. Asmeninės plaukti visam. O man ne, aš sakau vienas iš dviejų. Jo. Aš manau, Minton bus vienas. Mes džemperis, mes džemperis net padarėm. Aš man ne. Ne, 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 nemanau. Mintonas bus. O man ne, aš manau. Nebus. Bus Minton. O man ne. Toliau. Kažkada buvo gera mesa. Aš, blėt, ne. Man apie Mišeliną, atrodo, žinok. Michelin, sakai? Gali. Blet, nu, labai buvo įskinga tada. Visas bitas jo, buvo. Jo. Jo, gali būti šitas, Michelin. Žiūrk šiaip irgi ahujienas, bairė. Nu, tipo, ten net ne, ten žodis, bet jisai... Jisai buvo kaip aistė. Čia toks hardkornis bairis yra. Gerai, šitų ne, man atrodo. Nebus ir dar ketvirtą. Įvairiu, akupait gali būti, kad jis toks susikartoja. Nu, išklyjavo, jo. Ir dar vieną. Davilė, paskutinį tą. Ne, bus. O man ne, tikrai bus, manau, iš tų dviejų kažkuris. Tu irgi paverkiai, Davilė. Antra vieta, ne dabar? Dar tebe verkia nuo pastabų. Antra vieta. O man ne antroji, berniukas su berniukas. Ai, pirmoji, o man ne, antroji, berniukas su berniukas. Smagu, kad geriausias. Antras geriausias mūsų bairis ir net ne mūsų bairis. Va čia, berniukai iš mergės. Realiai, laisvės TV čia yra bairis. Kreditą atiduodam, bet mes jį remasterinam, patikėm kitą. Ir antra vieta. Šiaip jį daug kas naudoja, priežodį jau. Sen, čia folklor tapo. O man ne. Zaibys, labai geras. Reiškia, mes labai turim pajutimą, iš ko marškinį džempus daryti. Ir labai, žinai, kas yra gal smagu, kad čia nebuvo... Bairių, žinai. Yeah. Dar smagu, kad čia nebuvo autorinis bairis, kad čia visi trys rifinom ant vieno šito bairių. Nu, kur... Yeah. Bairių, bairių. Čia buvo išgimdytus. No, trijų vyrų išgimdytus bairių. Yeah, yeah. Štai, einam dar prie paskutinės. Paskutinė baigės ir aš varysiu namo. Dėl koholins. Nealkoholinis alkoholis, baigės. Ir? Tai yra? Branda. Branda. Tarpusavio santykiai, kai Stonkus pripažino klydęs ir mergerti. O, čia o, ble, čia tokia. Pasisakymai apie vaikus labai geras. Rolando paskaita apie reklamą. A, čia gal buvo per paskutinį podcastą Nidoje, ne? Ne, čia buvo televizijos bokšta. Mm. O ką ten sakai? Ką norim, tą darom, ble. Maždaug taip. Kiek norim, tiek renklų. Ne. Ai, bet čia bus dabar teisingas atsakymas iš čia. Nesakysiu. Nesakysiu. Bas čia. Iš čia. Ble. Aš ką jūs čia kalbėjote, prisiminkit tada ir viskas. Tarpusavio santykis. Aš sakysiu Stonkus. Branda. Stonkus metą gert. Ir metų branda. Metų branda. Tampa. Pasakymai apie Stonkaus prisimtų. Man atrodo, jeigu žmogus nuoširdžiai sugeba mylėti tavo vaikus, tai yra pats tipo didžiausias ir svarbiausias ženklas, kad tau reikia su tuo žmogum visą laiką. Super. Labai gražiai pasakyti. Super. Gelmina tavo eilė. Ai, mes čia... Sakymas apie vaikus. Karočia, čia... Šiaip mūsų. Tarpusavio santykiai. Tarpusavio santykiai. Mes čia labai tokį patviravimą turėjom podcastėlį, kai jūs buvot deginat pilvus, jo. Nu, mes turėjom kažką su mergom šnekėti. Baigėsi bairį, reikia pasitviraudžiai. Taip. Bet šiaip smagu, šiaip yra, kai tu sėdi prieš ką, kad ir kaip juokinga, bet mes taip atvirai nepasišnekam saistę, namie kaip prieš kameras pasišnekam. Nes jau nebėra kur bėgti, žinai, taip. Savotiška čia, žinai, kaip terapija.
Tokia, yeah. žinai, terapija. Yeah. Kur tu atsisėdi ir gali pašnekėti. Ir tu tada, čia kaip žaidimo forma, jie va tokią žaidimą namo parsinešė ir kokios kortelės. Kur tu mini ir bibis iš... Ne, blablabla, lėžuviai. iš sėdinės. Ir ten tokios kortelės su klausimais, kur tu pats niekada nepaklaustum, nei savęs, nei jos. Ir uždavinėjai Alias. Tam tos klausimus ir tu bandai jos atsakyti. Nu, labai nuo širdus ir domų žaidimas. Žodžiu... Aš per vidurį, kai per nesąmonę. Ja, aš nesame, bandėm kažkokį netokią schemą, va, 9000 laikų, kas yra mano statusas žmogui. Pradedam naują, kas savaitinį podcastą, vėl taip pat sen yra. Ja. Ir... Aistite palaikyti. Aš kaip visada telefoną. Rokai netikė. Jis sako, aš tikėjau, kad rokai... Ne, tu sakai, kad negalvoji, kada jis podcastas, ne? Šiandien sakai. Bletas, studija mūsų. Ne, aš, žinai kaip, aš ne tai, kad netikėjau, kad ne jis podcastas, aš galvau, kad mes iš viso, nu... Tiesiog darysim kažkokį turinį savo. Aš niekada nedariau nieko, kas buvo tokio, blet, didžiulio, žinai? Ir aš nežinau, ko iš vis galima laukti. Tavo turiniai buvo, tu padarai, nusfilmuoji ir praėjo. Viskas. Jo. Jokio feedbacko, ta prasme, padarai, gavai pinigus ir, tai, ir važiuoji. Net, aš sen pradirbau 10 metų radijoj, kur aš eidavau kiekvieną dieną, darydavau... Ai, ar šiaip, ne, tu turėjai, blet, išdūrkės. Sen, taip, darai taip, bet tu negauni feedbacko. Yeah. Tu nežinai, kiek tavęs klauso, kas klauso, niekas tau neprieina. Palik, Davilė, dar. Palik, dar mes įsigilinsim kokie. Kaip ir tada, žinai, čia kaip va, pradėjom dirbti, blemba, mes susirašinėjom, kiek žmonių žiūri. Tada mes atsimenu, sueinam antrą, trečią ten podcastą, o prie jūsų irgi žmonės prieina gatvėje. No. Atsimenant, žmonės pradėjo prieidinėti gatvę ir sakyti, geras podcastas. Čia buvo, tiesiog priejo kažkokie žmonės ir sako, geras. Man, kaip podcastas, aš atsimenu ten su pirmais žmonėm apsikabinau, ten pradėjau kažką kalbėtis, susipažinom, tai buvo nes ne visiškai įvykis. Labai, labai mūsų nuoširdus, labai nuoširdus ir mūsų kažkoks turinis, gabalėlis mūsų, žinai, tai nebuvo sukurtai, suskriptintas, suraitintas. Taip, bus dažiūrėkis, kurio pats tai dar buvo. Aš simėgojęs, čia pachmelinks buvo. O čia tas, kurį paleidom, ar tas, kurio nepaleidom? Man atrodo, tas, kurio nepaleidom. Jau, čia, kad nepaleidom. Nes tu sėti per vidurį. Jo. Ten. Visada, kurį paleidom, jo. Čia tas, net kurio ne. Tai dėl to jį. Ir... Tokie, kur atsisėdom. Ar stalo nuvažiavom su Ikea. Stalas, čia tas pats. Tas pats stalo. Ja. Vis dar tas pats stalo. Ikea nuvažiavom, nuspirkom stalą, padūkus. Studija, blė, ten. Tragedijos laiptai, kokie no. buvo. Atsimenu, studija nebuvo tuliko, čia net tuliko neturėjom. Jo, mes studiją. Myždavom ant stogų. Jo, lipdavom, kardavomės ant stogų. Jo, kad pamyšt. Pamyšt, jo. Kujelai. Gerai, ne? Nu, smagu, karači, hebra. Laiptai metaliniai. Ja, dar aną turėjom. Nieks negarštoji, kad esi dar vieną šitą, bet tikrai stengsim. Jo. Ką? Ir ką? Visi norėjo. Ačiū visiems, kad žiūrit. Mylėkit.